Cybet – lošimo automatai. Ruletė – lažybos – stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Trečias sezonas, 31 epizodas. Futbolas LT šį kart pradės netradiciškai. Stabdykit, aš jau žinau atsakymą. Kalbėk, tegul groja. Čia greičiausiai atsisveikinimo melodija skamba Glenui Stoliui. Vyriausiajam treneriui, kuris buvo palikintas, atlikintas nuo Kauno Žalgirio. Išsiskyrė keliai. O gal kažką Nerijui Mačiuliui turite irgi tokio? Neparuošėt jokio? Dar ne. Nerijui Mačiuliui kitą kartą paruošime. Tai dabar tiek apie Gleną, tiek apie Nerijų. Manau, kad nuo to ir galim pradėti. Ne? Tai sekmadienį po pralaimėjimo Futbolas LT Facebook paskyroje uždaviau klausimą, ar tai buvo paskutinės Gleno rungtynės. Tai mūsų žiūrovams ar paskyros skaitytojams nebuvo jokia staigmena, kad bus atleistas Glenas Stolis, nes buvo apie 73% preliminariai tokių, kurie spėjo, kad jis bus atleistas po rungtynių. Dabar grįžtant prie Nerijaus Mačiulio, tai yra trigubai daugiau žmonių, kurie galvoja, tai irgi per 70%, kurie galvoja, kad per artimiausias 5 rungtynes Nerijus Mačiulis surinks bent 10 taškų. Tai kaip skandina Nerijų Mačiulį? Ai, bet per 5, nes ar aš 4? Per 4 parašiai, nes per 4. Dar aukščiau iškėlė kartelę, per 5 aš patau. Tai kartelė, matai, tai kelta ne šiaip sau. Ne, bet aš vėl grįžtu prie to, vargu, ar pasikartos ta pati situacija, kai buvo praėjusio sezono pabaigoje. Aš galvoju, kad pasikartos. Nes pradėkime nuo to, kad praėjęs sezonas vis tiek treneriai dirbo iki Nerijaus Mačiulio. Ir man neiškrenta iš galvos Mario Stankevičiaus kelis kartus pakartotos frazės, neoficialiai jau ten, kai irgi po intervų pasibaigus rungtynėms, eiliniams lygiosioms pavyzdžiui. Ir taip, nu, klausys, sakai, tai treneri, nu, jaučiat, kad čia blogai gali būti? Nu, taip, sako, jaučiu, bet sako, aš esu tikras, kad jeigu mane kažkas pakeis, tam kitam bus dirbti lengviau, nes aš komandą paruošiau fiziškai ir visaip kitaip, kad jinai galėtų siekti rezultatų. Ir taip gaunasi, kad kai Nerijus Mačiulis perėmė likus tom 7 ar 6 turam, jisai tą rezultatą pasiėmė. Turiu truputį ne tai, kad paprieštarau, bet dar viena yra detalė, kad ir prie Roko Garasto, ir prie Marijaus Stankevičiaus, ir prie Gleno Štolio Nerijus buvo komandoje, ir irgi dirbo, ir jam nėra, tai yra, nėra, kad naujas kažkoks šaukimas ateiti į naują komandą. Tai tas paruošimas komandos, aš, tai yra trenerių kolektyvų darbas, ne vien vyriausio trenerio, vyriausias treneris, aišku, yra tam, už tam tikrus niuansus atsakingas, bet vėlgi žaidėjai, na, čia aišku, labai daug nuo žaidėjų priklauso, bet žaidėjai irgi, tai nėra nauja šluota, bet matėme kelis kartus, kad pasiteisino tas, tai nematau problemų, nematau priežasčių didelių, kad gali nepasitekinti. Apie sėkmę taip galima kalbėti, bet vėlgi netgi apie kalendorių galima kalbėti, kad sužaistos jau na, su tokiais potencialiais lyderiais, nors matome, kad ne visai tie potencialus. Prieš sezoniniais lyderiais. Taip, lyderiais, numanomai. Dabar, ta, sakykime, antros lentynos tos komandos, bet aišku, kai turi tiek taškų ir kai esi 10 vietoje, tai jau visai neraminantis vis tiek tas faktas. Tai aš galvoju, kad vis tiek nėra tiek komanda tokia silpna, kad ji būtų paskutinėje vietoje. Nors pernai kalbėjom. Ten irgi viena komanda nebuvo tokia silpna. Taip, bet ir žaidė, kad ir su to Panevėžiu, nors Panevėžys irgi neblizga, bet na, ten ne, turėjo nepralaimėtai mažų mažiausiai. Čia aš tai sakyčiau, kad Kauno Žalgirio rungtynė su Panevėžiu visiškai iškrenta iš bendro Kauno Žalgirio konteksto, nes šį kartą komandai reikia pripažinti, kad nepasisekė ten. Jeigu kalbam apie ankstesnės rungtynės, tai ten komanda net nežaidė. Dabar vėl nepasisekė, bet nepasisekė prieš 10 varžovų. Tai vėl toks. Taip,
aš būtent apie žaidimą ir dar diskutuojau irgi ten su keliais kolegom, tai sakiau, kad Kauno Žalgiris sužaidė iki tų rungtynių, dar kalbėjom, tai turbūt daug maž normaliau kokią 20 minučių rungtynę su Transinvestu antram kėlinį, bet jie pirmą taip sužaidė, kad ten nuo Transinvesto turbūt 2-0 galėjo gauti ar turėjo gauti, sakykime. Arba nu ir bet, ten vėl, jeigu ne vartininko klaida, taip, tai... Taip, bet nu, tai jau ten kažkas... O šiaip tai ne vien rezultatai, o tas ir žaidimas. Šiaip. O šiaip, nežinau, pradėjau taip įdomiai, tai aš irgi tokį tarsi žinodamas. Atvežiau tokį švedišką daiktą. Ne visai švedišką, bet susijusią. Iš Skandinavijos atrėdėjęs, ne? Nu, čia ne visai iš Skandinavijos, bet aš šitą dalyką pavadinau Glenu. Dar važiuodamas į čia. Čia yra toks... Nevalgomas uoliena, sakykime. Ir čia irgi tokia truputį filosofinis gal dalykas. Važiavau ir galvojau, kaip susijęti ir po to vis tik tai susijau. Čia yra iš Pakruojo rajono, buvo savaitgalį iškiloj tokio smagioj geologo kelionės, galėčiau parekomenduoti. Kieta dabar uoliena. Tai čia tokia savotiška trenerių personifikacija, nes kažkada čia buvo dumblas. Dumblas tiesiog nuosėdos jūros. Ir su laiku spaudė, tai čia iš karto aluzijos, kad treneris irgi iš pradžių būna dumblas, kažkoks jaunas ateina, kažkoks minkštas, po to gauna spaudimo, spaudžia ir galų gale jis pasidaro kažkokią tai asmenybę, savybę, kietas, ne visai patogus ant šito, kaip mens pamiego, ne visai išeis, nešvelnus, bet yra. Yra visokios ertmės, kaip tos ertmės susidaro geologiškai, tai irgi yra dujos iš vidaus, ten spaudžia, kyla. Sveiki atvykę į futbolo edukacinę laidą. Naglį į kelionę su geologu. Tai čia pas trenerį taip pat, irgi taip, emocijos, matome rėkaujančius, tai iš tikrųjų, nors nesu labai gerai pažįstama su Glenu už toliu, bet dabar jau turiu Gleną pas save namuose, bus garbingo vietoj. O nėra draudimo rinktis iš turistinės kelionės reliktus? Jeigu aš būčiau ten nuskilinėjęs, nes ten yra tokia graži atodanga, tai būtų... Nebuvo, nenuskilinėjai. Ne, paprasčiausiai jis jau paveiktas laiko nusiritęs buvo. Klausykit, o jums buvo netikėta, kad dabar atleistas Glenas? Va, tai čia... Jūs būtumėt tarp tų 7 ten 3 ar kažkiek procentų ar tarp 27, kurie atsakinėjo į klausimą? Čia, matai, reikia tikriausiai būti komandos viduje, kad taip jau 100 procentų. Mes nebuvom komandos. Mes nebuvom komandos viduje. Aš vis tiek linkstu prie to, kad Kauno Žalgiris turėjo vadovus. Tie vadovai yra Mantas Kalnietis, Eimantas Pūras ir dar kažkas, kas vadinamas pilkuoju tenais kardinolu, kurio kažkaip niekas nedrįsta įvardinti. Tie vadovai pasibaigus sezonui svarstė, ar pasilikti Nerijų Mačiulį vyriausiojo trenerio pareigose, ar ieškot kito kandidato. Jie pasirinko Gleną Stolį, jis neatėjo pats, neįsibrovė į komandą ir nepasakė, kad dabar aš čia vadovausiu, aš čia būsiu vyr treneriu. Jie pasirinko. Po 4, 5, 6 turų jie mato, kad komanda nežaidžia taip, kaip jie įsivaizdavo, kad turėtų žaisti, kad rezultatai netokie. Jie priima sprendimą su juo atsisveikinti. Tai man vėl norisi paklausti Manto Kalniečio ir Manto Pūro, ar jie supranta, ką jie daro, kai renkasi trenerius. Ir kokiais kriterijais jie vadovaujasi, kai renkasi specialistus, kurie turėtų tokio klubo, tokiai komandai vadovauti. Nu, šiuo atveju aš spėju, kad buvo tiesiog paimtas Riterio etapas, kuriame bent jau pagal visą Lietuvoje tvyrančią nuotaiką atrodė, kad Glenas Stolis su Riteriais dirbo gerai. Taip, bet ten irgi nebuvo, ten stebuklų nebuvo, nei jie ten, nei pirminė, nei antrinė. Nei antrinė nebuvo. Tai va, tai žinai, čia klausimas tiesiog, dabar jie vėl meta Nerijų Mačiulių, tokio kaip ir kortą, laikinai. Laikinai. Man atrodo, Nerijus dar ir negalėtų. Negalėtų sakyti. Bet aš vakar klausiau, jis mokos, tai jam, jam būtų padaryta išimtis. Ja, bet sakau, mano... Nu, aš nežinau, kuri, gal A dar moko. Jeigu A, tai dar čia yra didelė vėl istorija, nes baigus A, dar tu negali iš karto eiti į pro, turi tam tarpas praeiti. Bet šiaip apie tos A ir pro aš esu kalbėjęs... Dabar nepamenu su kuo, bet čia pas mus dar Lietuvoj pakankamai paprasta yra tarp tų A ir pro. Jeigu tu esi kokioj Vokietijoj,
Nu, dėl ko ten, sakykime, iš užsienio atvažiuoju portugalai, vokiečiai ir panašus važiuoja, nes jeigu tu nesi ten rinktynė žaidėjas, dar kažkas, tavęs prie pro, iš vis nieks niekada neprileis. Kad, nu, nebent tu ten turėsi labai didelę, ten dirbsi su kokiu Morinijo asistentu kokį 10 metų, nu, išimčių gal yra, bet šiaip, kad ten prieitum prie pro, nu, nėra taip, kaip pas mus realiai kas nori, tas gali prieiti. Iš esmės, taip, ir dar, kai tu pasakėjai apie vokietę, aš prisiminiau, kaip Francis Beckenbaueris tapo čempionų pasaulio su rinktinė, jis nebuvo treneris oficialiai, nes jis būtent neturėjo licencijos, jisai buvo ten direktorius pavadintas, nors jis vadovavo, atliko trenerio darbą, bet tai buvo Francis Kaiseris, Francis ten kultiniai Vokietijos asmenybė ir tai jam ten nepadarė. Tai va, dabar daug kas lygina su Giedriaus Barevičiaus situacija, bet Giedrius, nu, kiek aš negaliu būti 100% tikras, bet man atrodo, jis nu, net nesimoko, nu, nesiekia aukštesnės licencijos. Tai kaip kad ir su tuo atleidimo metu, po to jau tam paaiškinime, kad netgi taip buvo užsiminta, kad finansuos būtent ten apie A turbūt kalba buvo. Tai galbūt B jisai ar turi, ar ką čia šito irgi nepasidomėjo. Nu, bet ten tas paaiškinimas buvo ten labai jau toks. Nu, taip, bet vis tiek, na, bent iš to paaiškinimo buvo galima suprasti, kad jis dar A nepradės mokyti. Žodžiu, krypstat jūs nuo kalbos visiškai, blaškotės čia kaip vėja padžiautis kalbiniai pavasariniam. Grįžtam prie Kauno Žalgirio, Gleno Stolio ir Nerijos Mačiulio, tai aš šiaip esu prie tų 30% mažesnės tikrai. Mažiau. 20, kad turėjo dar palaukti, turėjo suteikti daugiau šansų treneriui. Bet čia toks Vilniaus. Nu, gerai, Riterių pramintas takas, Jano Nevojinos pramintas takas, kai kantrybė trūksta gerokai anksčiau. Dėl Riterių, tai, nu, gal pramintas, ir daug komandų yra, tai tas pats Kauno Žalgiris pernai kiek turėjo trenerių. Nu, kiek? Tris. Ne, bet kada atsisveikino su treneriu? Ne po ketvirto turo atsisveikino? Tai Roko Garasto irgi. Gegužės mėnesį atsisveikino. Tai va, tai palaukė tą balandį, pirmas ratas. Žaidė Gitarių stadione, tai ten gal labai... Ne, tai pernai, gegužės mėnesį, po to didžiojo. Gitarių stadione žaidė labai ilgai, čia nerodiklis. Žinai, bet tai buvo 3 metų tarpsnis, kai Rokas Garastas atlaikydavo visus išbandymus. Ir ne, dabar, bet dar buvo kita valdžia prisiminti. Kita valdžia, bet va, dėl to aš vėl akimis žiūriu, ieškau Manto Kalniečio ir jo atsakomybės. Man atrodo, pernai jisai pabaigoje šiek tiek užsiminė, kad jaučia atsakomybę, kad prisiima atsakomybę už savo sprendimus, kurie, nesakyčiau, kad labai jau buvo pasiteisinę, bet kuriuo atveju, žinai, kai pasikvieti Marius Stankevičių, tu tikėsi, kad tada, nu, tai leis žmogui užbaigti sezoną, pradės sezoną su savo susirinkta komanda, pasiruoštam sezonui ir panašiai. Jeigu tu taip švaistaisi treneriais, kad kai pirmo rato pabaigoje pasikvieti, ant trečio pabaigoje atleidė, na, aš nežinau, ar šiandien rodo tavo kažkokį sugebėjimus, žinias ir futbolo supratimą. Ir ten kažkur komentaruose ir buvo, kad gal man tas Kalnietis maišo šiek tiek. Nu, jam vis tiek reikia iš to krepšinio išeiti. Ir... Jūs norit nukreižiuoti Kalnietis ir krepšinį? Aš noriu, prie ko čia, krepšininkus gal, čia dar, gal ir krepšininkams dar kliūna už tai, kad, kad visi renkasi palaikyti stadioną krepšinio komandą ir niekas iš tos arenos neateina į stadioną palaikyti futbolininkų. Bet čia... Ne niekas, pavyzdžiui, Edgaras Ulanovas, tai mėgsta ateiti. Nu, jis neužpildys vieną stadioną. O taip. Ne? Tai va, tai žodžiu, aš Nerijaus Mačiulio kaip gelbėtojo dabar nematau, nes mano galva situacija yra stipriai kitokia, negu buvo praėjusio sezono pabaigoje. Na ir kiek jis čia ilgai užbus čia, čia buvo irgi kažkur klausimas, kuris bus kitas treneris, tai aš nenustepčiau, kad Nerijus Mačiulis ir bus tas treneris, kuris vėliau vėl užleis savo vietą, nes atsiras didesnę patirtį turintis ir autoritetą užsiauginęs kažkur kitur specialistas. Tai gali ir taip būt. Kaip bus, aišku, pažiūrėsime stebuklų. Žinai, kartais tų stebuklų nėra. Dar ta situacija čempionate, kai 3 apatinės vietas užima dabar Kauno Žalgiris, Panevėžys ir Šiauliai, tai yra tokia, kad ji vis tiek keisis. Ir dar yra mažai, yra jau prarasta, bet dar... Nėra, galbūt dėl čempiono jau... Nu kas, 9 taškai skirtumas? Nu, 9 taškai, bet dar vis tiek. Ir 4 tarpusavio mačą, kai kam dar lygo. Matai dar... Nu, Kauno Žalgiriui su Vilniaus Žalgiriui 3. Ne, aš... 3, bet... Čia apie čempionus. Reikia dar pagalvo... Kalbant apie čempionus, tai Vilniaus Žalgiris dabar tokios... Vėjas į būres, kaip sakant, komanda pradeda
čia laimėt pirmoji vieto atsidūrė ir gali būti sunku juos sustabdyti, jeigu Panevėžys nepristabdys, Panevėžys žais už savaitės. Nu, savaitgalį. Tai mažiau, savaitgalį ir ant žolės, tai manau, kad gali būti toks vos nepernykštis variantas, kai viena komanda nubėgs. Nu gal tikėkimės, kad ai, kaip bus, tai bus. Kaip bus, tai bus. Mes čia jau tiek spėliojam ir tiek pro šalį varom. Kad... Aš tik dar, žinai, galvoju, čia daug kas irgi taip, užsimena, kad čia Glenas Stolis susirinko skandinavišką komandą, aš taip vis dairausi tą sąrašą, paraišką, nu kas ten buvo, Norvegas, kuris jau paleistas. Buvo iš Suomijos du, taip, Hernandesas ir Salė, nu dėl Hernandeso dar, nežinau, man klausimų kaip ir daugiau, nes aš jo per kontrolinės jis geriau atrodė negu per sezoną, nes jo nematau sezoną iš viso, ar jis žaidžia ar ne. Matėjai kontrolinių? Nemažai. Vienerės rungtynės, bet nu visas nuo pirmos iki paskutinį. Ai, va čia Naglis iš tikrųjų prikarksėjo dėl tų uždarų durų, jis pasintė tokį. Taip, dar ir po to pasakiau, kad karma. galbūt sunku žaidėjom žaist prie žiūrovų, kaip pripratė prie uždarų durų, tai čia aišku toks juodas humoras, šiaip norėtųsi, kad ta komanda žaistų geriau, bet dabar gaunasi tokį truputį ir žaidimo prasme tokį blynai, tekštelėjimai ir dar susiję ir aplink žaidimą dalykos, paskelbė bilietų kainas, jos didesnis negu pernai. 12 eurų buvo, bet dabar aš kaip supratau už ketverias. Akcijas pradėjo daryti, taip, bet na tas bendras, kai tą padarytum, kai komanda laimi, kai komanda eina ten kopojasi, rodo gražų žaidimą, tai yra vienas emocinis fonas, dabar kitas ir tas stadionas, viskas susideda, stadionas vėl, kaip tu pažiūrėtum, jisai gražus, geras, bet aikštės kokybės, nu dabar šiuo metu yra dar prasta, nebijau to sakyti, nors vėl gal gausiu kritikos, kad tu čia nieko gero nesakai, nu prasta, jeigu matai, kad dulka aikštė, jeigu rinktinė žaidžia ir ten pradeda, nu nėra ten geros kokybės aikštė, dabar tą stadioną žiūri, rungtynės su Panevėžiu, su čempionais, 500 žiūrovų, jie ištirpo absoliučiai. Ne 8 buvo oficialiai? Ne, 5-40. 5-40. Facebook'e kažkas skaičiavo 6-20, bet ar čia 5-40? Tai 6-20. Nėra skirtumo. Aišku, ten pasižiūri, nuotraukų pridėta, ten ir pramogos buvo, ir ten mėtė ant tokius maišelius, ir jaunimo buvo truputį, bet nuotraukose taip, o vaizdas kitas, kad pilkos tribūnos be žmonių ir būtent ir tie sirgaliai pernai buvo pradėję tokie aktyvesnė eiti, dabar nėra ten matyti irgi netgi tokia paradoksas, jis futzalą ateina kartais, ne visada, bet kartais ateina Kauno Žalgirio komandos palaikyti krepšinio sirgaliai. Į stadioną. Bet Nagli čia jie ir pradėjo nuo futzalo, jie į futbolą neįdavo, aš atsimenu patį pirmą kartą, kai Green White Boys atvažiavo į Jonavą, ten gal nežinau kokie 80 jų nu, susukūrė tikrai ne, labai. Bet sakau, tokia dar atrodo vėlgi, stadionas naujas operacijos ir taip viskas susideda iš tokių dalykų. Tai dabar problemos pasirodo, ten tualetas tik vienas būna atrakintas, ar ten... Aš tai kodėl rašo, kad užrakinti tualetą. Taip, jų daug yra, bet matyt ten, kai mažai žmonių jų visų nerakina, gal todėl. Tai, na ir visas tas dedasi, o po to žiūri, dar kas erzina, pavyzdžiui, gali erzinti ir galiu. Žaidžia vis tiek, sakykime, prastai taškų turi mažai paskutinėje vietoje ir įdėti reelsai, kaip atvyksta komanda į rungtynes. Nu, ten daro tą ir Dainava, daro ir krepšinio klubai, ten tokia, nu, gražu, šiaip gražu, gražiai apsirengia, taip lengvai, bet aš galvoju tokiais atvejais, kai taip tokia atmosfera, tai gal geriau būtų su tašim ir dirbti. O ne daryti ne, nu, gražų pavyzdėlį. Čia jau tai detalės visiškai lendi, bet žinai. Detalės, bet jos, žinok, susideda. Ypač žmonės, kurie pavyzdžiui, na, ten nori ir juos tas erdžiai. Bet žiūrėk, yra klubo komunikacinė strategija ir daro rilsus, jeigu tu uždėsi jiems, kad neštų vartus ir parodytum, tai gal tada tie žmonės, kurie pripratė nuo sovietmečio, kad tenais turi būti, žinai, arti. Rilsus, na, ne, nu čia jau, žinai, tu negali pasakyti, kad nedarykit geriau šito arba
arba ne, aš tik arba sakau, kad nes apskritai kažką daryti, kai komanda viską pralaimi, nu labai sudėtinga, tai pernai ten juk buvo klausimų vis, tai kodėl nebėra Riterių podcasto. Nu, dėl dviejų priežasčių. Pirma, nu, kad per mažai žiūrimas jis buvo, nes vis tiek jis kainuoja nemažus pinigus pagaminti podcastą. Antras dalykas, nu, ką tu kalbinsi, kad mes dabar žaidžiam šudinai, bet mes jau tikim, dabar dirbam treniruotėj ir viskas bus geriau. Nu, tu ne... Mečiu siūlą būtų pasakęs viską, kad viskas gerai, žaidimas gerėja ir toj. Šįmet reikia Riterių daryti. Nu, šiaip nu, kol nepralaimit. Ne, tai čia ir ne, dėl ne tik dėl to, šiaip bet... Šiaip įdomi komanda. Sakykim, dėl to, kad vat, aš paskaičiavau už vakar, kad dabar Riteriai yra sumušę 13 įvarčių, tų 13 įvarčių mušėjų amžiaus vidurkis yra 19,1 metų. Nu, tai dublerių komanda. Gerai, nu, tai yra, kur pernai buvo dubleriai, dabar jie yra pagrindinės komandos, kuri žaidžia tam pačiam lygiai. Nu, pridėk ten Armantą Vitkauską, Andrį Rusiverį. Ir Simo Civilka pernai. Ne, Simo, bet jis irgi dublerių Žalgirio buvo stovas. Ne pagrindinės komandos narys buvo. Dabar jo. Galiu pasakyti, kad skirtumas yra. Nuo pernai jo metų ir dabar, kai džiaugiuosi, kai šimt, nes pernai, kai mačiau tai kol kas labai, nu, labai gerai atrodo. Mm. Jeigu dabar pasieš, nežinau, yra kokie 2 ar 3 rezultatyvus perdavimai, bet jeigu būtų ledo ritulio skaičiavimas, kad ir prieš paskutinis perdavimas, tai, nu, reiktų, aišku, dar peržiūrėti, bet spėjau, kad kokie 5 galėtų būti jau dabar. Okay. Čia dienį į temą aš pasigirsiu irgi atlikęs, esu praėjusią savaitę atlikau ledo ritulio sistemą, skaičiuojant labai gerą asistą. Tai yra, buvo mini futbolo lygos sezono startas, super taurė, finalinis mašas. Ir Artūras Juchno, žaidžiantis Eldorado, ne? Jo, Eldorado komandoje, jisai kažkur kamuolys išskrido ir jisai sako, dėdė Evaldai, paduokit kamuolį. Ir aš padaviau kamuolį artimiausiam žaidėjui, tas padavė kamuolį Artūrui Juchno, Artūras Juchno atliko perdimą, įmušė įvartį. Tai skaitosi kaip asistas, ar ne? Praktiškai. Nu, bent jau pusė tikrai. Nu, ten, nu, kažkiek vis tiek, galėjo mane paminėti, bet net medalio negavau už tai to. Yra tokių įvarčių, Liverpoolis įmušęs irgi. Kaip berniukas, ne? Kaip tas berniukas padavė labai gerai kamuolį, viskas buvo išpildyta. Kalbat kaip koks šalies prezidentas praktiškai. Rinkimai artėja, žinokit. A, tai čia paslėpta reklama. O, velnės reikės. Kol kas reklama tokia paslėpta, kad negaliu įsiduoti šiuo metu. Nu gerai, dar baigiant šitą temą, reikia mano nuomonę prisiminti ir tai, kad Kauno Žalgiriui, aš nežinau, ar čia viską galima suvesti į sėkmę, nesėkmę, bet kai prisimeni, kaip komanda praradinėjo taškus, imkim su Gargždų banga, neįmuštas baudinys, po to katastrofiškas vidurio gynėjų pasirodymas trikovoje su Robertu Vežiavičium, po to paimkim rungtynę su Vilniaus Žalgiriu. Nei viena komanda neturi nei vienos progos, vartininko vienas išėjimas kainuoja pralaimėjimą. Po to rungtynės su Šiauliais, Šiauliai be dvasiai, be nieko, Kučys raudona, ten kažkoks baudinys, kur galėjai neusidirbti. Tai laimėtos rungtynės vėl tapo pralaimėtomis. Tai... Žinai, aš nemėgstu kartuot Karolio Tetijako, nes jonis nepakartojamas yra. Ja. Bet o kiek tame yra trenerio kaltės, kaip pagalvoju? Ar treneris pats savo veiksmais prisidėjo prie to, kad ten Kučys gautų antrą geltoną už alkūnių nevaldymą? Kad baudinio nerealizuoja. Dar, pavyzdžiui, nu, su Panevėžiu vis tiek, jau tos rungtynės atrodo antras kelinys, kai iš kelių metrų praktiškai vartai tušti, pataikyk į vartus, kad ir kokiu ten būtų, žinai, įvartis viskas, ir tu to pralaimėjimo išvengi. Nu, jeigu vis tiek apvaizdos dėka panevėžiečiai apsigina, tenais neaiškiais visiškais, gal ir aikštės kokybė prisideda. Nes ten, pavyzdžiui, kai Kučys pataikė į skersinį, tai man atrodo, ten buvo lengviau pataikyti į Klimavičių arba į pačius vartus, negu į skersinį sukirsti. Ten dar tai toks smūgis sudėtingas, nuo žemės atšoko tas kamuolys. Taip. Gal nuo kitos aikštės kitaip atšoko. Gal, nes, nu, bet irgi čia, aišku, nesinori čia badyti pirštų į Armandą Kučį, nes, nu, tikrai, jeigu žmogus atsidūrė tose vietose ir susikūrė progas, nu, tai jisai stengiasi. Tai dabar jis... Jis pramušta prasme, jis tikrai bus tų įvarčių šį sezoną, manau, ne vienas ir ne du, nes... Tai jau yra ne vienas ir ne du, tik kad užrinkti. Taip. Čia truputį su... Kol kas jam galva geriau sekasi mušti įvažius, ne? Taip. Nu, nes būtų... Aš tai irgi nebejoju, kad šiemet jo gali būti apskritai proveržio sezonas, o vis tiek yra ta tokia ir
matematinė tikimybė, jeigu tu kažkur gerų momentų kažkur neišnaudoji, vis tiek yra tas vidurkis, kad apie 25-30% progų yra išnaudojamos. Nu tai ateis laikas, kai savo tos įvarčius susimuš. Viskas? Viskas, jo, aš tik dabar žiūriu. Vėl, nes tu tai... Ar reikės, žinai, treneris ateina, pasikeičia treneriai, Kauno Žalgiris... Dabar tvarkaraštis lyg ir neblogas. Bet dėl neblogas. Dėl sudėties tiesiog vėl, vat, ko jiems trūksta, ko jiems dar reikia. Aš manau, kad reikia, kad Filipas Dangubičius pradėtų žaisti kaip Filipas Dangubičius realiai. A, jis vėliau prisijungė dar, aišku, ir truputį dar reikia, susimanau, kad jam įeiti tą komandą, taip, jis susiras savo vietą, o tas vis tiek aš... Nu, ir šitose rungtynėse jis ten, aišku, daug gal buroko darė, bet vis tiek atliko ir perdama, ten Dolžinkovas smūgį, man atrodo, atrimė Černiauskas, buvo gera situacija, tai jis tikrai turėtų rasti vietą, tik tai kartais tas užtrunka, o dabar, aišku, tas situacija, kad reikia rinkti taškus, tai ten niekam nelabai įdomu, kas ten ieškos, kas ten įeidinės formą, reikia sukandus dantis eit kovoti ir laimėti, netgi kaip nesiseka. Tai čia šitoj vietoje gal net sembuvių, sakyčiau, reikia didesnio indėlio. Vėl toks dalykas, pavyzdžiui, Glenas atėjęs, na, man tai toks gal keisčiausias buvo išsiskyrimas su Dapkum. Dabar ką tik pagalvojau, nes čia buvo grinai Gleno... Taip, būtent ir jis to neslėpė, kas irgi yra... Nu, ai, nors dabar galvoju, kai kalbėjau, kad sakė, lyg ir po sezono pabaigos jau buvo tokių realių minčių. Gal ten baigėsi sutartis, gal ten viskas dėl naujos, gal vieno, bet iš esmės vis tiek, Glenas nušvietė, kad čia jo sprendimas, kad jis davė suprast, kad jam reikia kitokių žaidėjų, kitokios formacijos žaidėjų. Jo žaidimo stiliui. Jo žaidimo stiliui labiau tinkančių, bet Dapkus turi tokią, na, kovotojų savybių. Čia kaip mes, kaip buvo situacija, kai Vaitkūnas ar Pilibaitis paliko... Taip, tai sakykime, jų gal įpėdinis buvo ta rūbinės prasme ir dabar tu aišku, rūbinė gerai, kai laimi, tai rodo visi rilsus, visi šoka, daužo sienas, kas šoka, o kai pralaimi, tai ten vaizdų niekas nekelia šitos rūbinės, bet būtent man tai tokio charakterio trūksta ir pirmiausia charakterio. Nes jeigu matytum, kad ten dantim, kaip sako, žolę valgo ir stengiasi, ir tai dar, bet nematai to Kauno Žalgirio žaidime, dėja. Gerai, baigiam Kauno Žalgirio ir Gleno Stolio sąjungą. Dabar pereikime prie malonesnių dalykų. Evaldas Gelumbauskas praėjusią savaitę lankėsi Varkambaryje. Ne tik kad savaitę, būtent per tas Kauno Žalgirio ir Panevėžio rungtynes. Ai, per šitas? Taip. Tai jūs ten? Dirbau Varę. Šnektėliot. Čečenovičius. Aš savo ausimis girdėjau, kaip tenais šnekėjosi. Nu, davai, papasakok. Tai aš apie tai, aišku, dar parašysiu substekę detaliau, smulkiau, su vaizdiniais įrodymais, bet taip, sulaukiu kvietimo, Šarūnas Tamulynas, staiga netikėtai vieną dieną paskambino, sako, norim pakviesti. Sakau, tai kodėl mane, gal kažką iš arčiau, gal, žinau, ten Naglį Miknevičių. Ne, sakė, norim vat, nuo tavęs. Tu patinki Šarūnui, neslėpkim. Nu, turi mes kažką matyti bendro, aš nežinau, gal šukosina ar kažką, bet... Teisėjavo rungtynėse tarp... Jau esu taip užsirekomendavęs visai neblogai. Tai pakvietė mane į tą VAR kabinetą pabūti stebėtoju, nes yra dar toks, žodžiu, kaip atėjo, yra A-varas, varas, žmogus, kuris tiesiog renka... tą medžiagą ir demonstruoja varo... Ir ketvirta pozicija. Ir ketvirta observeris, kur iš tikrųjų tuo metu tą, kad atliko Gediminas Mažyka observerio, jisai stebi varo teisėjų, irgi pasirodo, yra inspektorius, kuris sėdi stadione ir stebi aikštės teisėjų darbą. Ir čia irgi kabinete jisai nesikiša, bet jisai stebi ir po to jau irgi įvertina balą, jis nurodo klaidas ir panašiai. Tai šį kartą klaidų nebuvo, kaip supratau, viskas daugiau mažiau praėjo sklandžiai, gal tenais patys varo teisėjai, jie ten vėliau tarpusai bendravo, tai turėjo gal šiek tiek vienas kitam pastabų, bet iš esmės tai buvo tokia, žinai, patirtis, nu, ateini į kabinetą, tokį nedidelį, kaip būtų mūsų šį vaizdo, šį studiją, tik tai yra ekranai, po kelis ekranus, kompiuterių nematai ir
Tau sako, štai taip čia viršutinėje juostoje matysi tai, ką mato visi normalūs transliacijos žiūrovai, o apačioje yra keturios kameros, taip ir viena kamera stambų vaizdą demonstruoja, ten, nes vis tiek iš centrinių turų rungtynių bent keturios kameros dirba. Tai viena kamera stambu, viena bendra ir dvi kameros 16 metrų linija, podos aikštelės, taip, nuošalės kameros. Ir taip, tu, žinai, ten tas, žiūrėt vizualiai, kaip jie dirba, tai varo teisėjas, jisai analizuoja tuos abejotinus epizodus, tuo metu, kai jisai juos stebi ir analizuoja, jo asistentas arba avaras perima tada jau pačių rungtynių stebėjimą ir stebi tas rungtynes toliau. O varo teisėjas dirba su trečiu teisėju, kuris atsakingas už pakartojimus. Ta prasme, jeigu yra kažkoks, kaip buvo su raudona kortelė Čadženovičiaus, Donatas Rumšas aikštėje, tą akimirką, kai vyko susidūrimas, jis matė taip, kad buvo geltona kortelė. Tuo metu prie varo pagrindinis teisėjas buvo taip pat Donatas tik tai Šimėnas. Ir jis iš karto, be abejo, pagal metodiką, iš karto įmasi žiūrėti sulėtintai ir pastambintai. Ir jam taip, maždaug po kokių 14 sekundžių peržiūros, sako, čia raudona kortelė. Ir tada jisai informuoja, turi palaiko ryšį su aikštės teisėju. Sako, Donatai, peržiūrėk, nes mūsų manimu tai yra raudona kortelė. Tada Donatas eina prie to monitoriaus, jam ten parodo ir iš, ten, žinai, įvairių kampų negausi, nes vis tiek yra kampai kitai keli. Taip. Keturių kamerų. Bet jam gali parodyti stambų planą ir lėčiau, tada sako, dabar normaliu greičiu. Ir pasižiūrėjo, taip sako, pritariu, sutinku, mano geltona kortelė per silpnas, raudonanos. Pavyzdžiui, aš asmeniškai, kai žiūrėjau, nes aš irgi viską matau, ką jie stebė, aš kaip, ką jie mato, ką jie daro, aš kaip observeris matau tame. Nu, man atrodė, kad tenais tarsi iš dalies buvo linkęs sutikti su Čadženovičiumi ir su Panevėžiečiais, kad kontaktos nebuvo toksai stiprus, bet po to vis tiek kalbėsi su teisėjais, sako, jeigu kontaktas būtų toks stiprus, koks galėjo būti, sako, tai jo, Šilkaitis tai būtų neatsikėlęs nuo žaliosios linijos. Jo, žiūri, vertina ne tik kontakto stiprumą, bet ir potencialiai. Taip. Potencialią galimybę sužeisti varžovą. Ir čia mes su Ingvaru po to kalbėjom apie tai ir aš esu visiškai linkęs sutikti su juo, kad gaila ir žaidėjo, nes jis nu, tikrai nespecialiai ne tą darė, bet nu, taisyklė yra taisyklė. Dar yra žodis intensyvumas, kurį man irgi nekartą pakartojo teisėjai, kad sako, didelis, koks yra tas jo judesio intensyvumas. Ir tai čia visa laimė, kad Čadženovičius sulaikė tą koją, nes matyti vis tik paskutinį momentų jisai nu, jau pajuto, kad žinai, Šilkaitis visgi jis kamuolys yra galvos lygiai, Šilkaitis žaidžia su galva kaip ir priklauso ir jeigu būtų Čadženovičius tos kojos nesulaikęs, tai būtų tikrai kungfu arba karate, šotokantenais ar dar kažkas stiliaus smūgis, po kurio, man atrodo, Šilkaitį būtų reikėję vežti jau į... Nu, ačiū Dievui, kad taip nesitiko. Tai va, neprieikė, viskas tvarkoja, bet taip, ir žodžiu, ten dar buvo vairiausių tokių niuansų, kurių nematome transliacijos metu, nes VAR teisėjai jie kartais, kai būna labai, pavyzdžiui, įvartis, yra keturios tokios, žodžiu, keturi dalykai, kuriuos VAR teisėjai taip stabdo. Tai raudona kortelė, įvartis ir nuošalė, ir vat kažkas dar ten tokio sudėtingo, pavyzdžiui, jie negali pakeisti geltonos kortelės, jeigu tenais, žinai, tiesiog toks įspėjimas arba sakyti, kad va, dabar reikia... Duot geltoną arba neduot šito nėra, nes tai nėra turbūt laikomas labai svarbiu. Taip. Čia jau ten raudona. Aikštėje dirbančių teisėjų dispozicijų. Net ir jeigu yra antra geltona, tu irgi negali kištis, nes tai geltona yra tik geltona kortelė. Taip, bet vis tiek jie peržiūri savo nuožiūrą, visus epizodus, kurie jiems kelia įtarimą, nes visi tie peržiūrėti epizodai vėliau keliauja į FIFA būstinę ir papildo tenais jų aruodus, nes aš neįsivaizduoju, kokie ten turi būti informacijos rautai, kurie perina, kurie patenka, bet sakė, tai, nu, tai įsivaizduoju, kad paškai iš viso Europos pasaulio, futbolo, pasaulio, jo, tu gauni tuos vaizdus. Tai realiai buvo gal kokie 14 tokių epizodų, kuriuos peržiūrinėjo varas pas save ir buvo keli pagrindiniai, kuriuos jau stabdė rungtynes ir, na, aišku, ta pirmas įvartis, atsimenate, kaip krito į Kauno Žalgirio vartus. Kurio neįskaitė. Ten vizualiai matėsi nuošalė, bet taip. Vis tiek reikėjo patvirtinimo ir kai irgi dažnai man būna, nu, tik keltą vėliavėlę, žinai, ir nes numatai 2 metrai, ten pusantro. Taip. Pagal metodiką, sako, jie negali. Aikštės teisėjai negali stabdyti žaidimą. VAR rungtynėse, būtent. Taip, VAR rungtynėse, nes jeigu
paaiškės, kad čia visgi nebuvo nuošalė. Žinai, tu leisk užbaigti tada, o jau po to aiškinsitės. Tai žinai, kita vertus aš galvoju gynybą. Bet jeigu jau labai akivaizdi, tai va, tai bet ir jo nekelia dabar. Nekelia, tai 5 metrai nuošalė. Aš galvoju, kaip elgtis gynėjams ir vartininkui, nes pavyzdžiui būna tokių situacijų. Iki galo jo, epizodą, bet tu rizikuoji, pavyzdžiui, žinai, susižeisti tuo metu tokiam epizode, kuris jau tarsi, nu, tu matei, kad buvo nuošalė, tavo manimu buvo nuošalė. Tai ar tu tiesiog sustoji ir sakai, nu gerai, muštą įvartį, bet aš tikras, kad buvo nuošalė. Ar bandai visgi užbaigti iš visų jėgų. Tai va, tai buvo tas nuošalės, buvo įvarčio epizodas, kur irgi tikrino dėl nuošalės. Ten matė tikriausiai buvo pabraižyta, jau linija atsirado, kad nuošalės nebuvo. Be abejo, raudona kortelė ir iš esmės, gal taip kaip ir dar buvo pora tokių griuvimų būtos aikštelėje, dėl kurių buvo klausimų, bet ten... Tiesiog kontaktas greitoji būdu ir ilgai neužtruko. Tai va, tai iš tos darbo vizualinės pusės, tai, žinai, ypatingo efekto nėra, nes jeigu tu užeitum į transliacijos režisieriaus kabinetą... Ten įdomiau. Ten, nu, ten iš tikrųjų, realiai panašiai labai, žinok, vyksta, nes... Tai ir vaizdai, man atrodo, iš transliacijos taip, taip, kamerų. Taip, jie viską... Tik tai, kad kameros jos sukalibruotos būna prieš... Taip, tik tiek, aišku, sako, čia, žinai, nu, reikėtų daugiau kamerų, tenais tarptautinėse rungtynėse tų kamerų būna gerokai daugiau ir varas ne visas jas turi, tai ten būna, kad netgi, kaip sako, kai dirba profai prie TV režisieriaus transliacijų, tai jie netgi anksčiau parodo tos epizodus, tada varas gali apsitai pasižiūrėti į transliaciją ir tada spręsti. Tai dar jiems... papildomą informaciją gauna. Nu, čia gaunasi taip, kad turi 4 kameras ir priklausai nuo operatorių vis tiek, nes buvo epizodai, kai operatorius, kuris dirba su 16 metrų tą kamerą, jisai vietoj to, kad stebėtų aikštę, stebė tenais, kaip berniukai kamulis padavinėja, žinai, tai vat... Tokie epizodai neprasprūsta pro akis arbitrams ir jie sako, žinai, sako, nu va, tai jeigu dabar čia kas nors nutiktų, tai tu neturi vieno kampo. Jau. Toks truputį, kur irgi pastaiko vidinis konfliktas, kai ir režisierius, ir operatorius vis tiek ieško šiokio tokio meno. Taip, ten berniukas jam įdomiau gal pasirodė, gal kažkas. Juokingai gal judės į kokį ar ką, bet taip, o varui svarbu, kad jam ten neįdomu, kas ten ką daro. Žiūrovai irgi neįdomu svarbu, kad nepražiopsuot. Taip, taip, taip. Taip va, bet man, kas paliko didžiausią įspūdį iš to pasisėdėjimo, pasibuvimo, tai aš turėjau ausines ir klausiausi, kaip tarpusavyje bendrauja, komunikuoja stadione dirbantys teisėjai, varas irgi komunikuoja, aš irgi juos girdžiu, bet jeigu jie nori pasakyti kažką arbitrui tenais, tai jie ten turi paspausti, žodžiu, kaip sakant, kaip operaciją, žinai, paspaudė, kad galėtum kalbėti. Įjungia kanalą. Kad netrukdytų. Na tai vat, tų pokalbių pasiklausyti tikrai verta ir netgi tokia su Gediminu mažai, kai mes ten diskutavom, sakau, čia būtų papildomas bonusas mokamoms transliacijoms, kai tu įsijungi teisėjų kanalą ir gali paklausyti, kaip jie vertina situaciją, nes ten yra taip, kad ten teisėjai, žinai, laksto tik tai ir šnekasi apie alo gerai ir... Jo. Ne, turiu meni, kad teisėjai tenais rungtynių metu jie kaip komentatoriai dirba praktiškai. Jie stengiasi nuspėti rungtynių eigą, kur bus pasiūstas kamuolys, kokia dabar bus žaidimo, koks bus žaidimo modelis, kokių veiksmų imsis. Ta prasme, jie prognozuoja žaidimą, jie arba ir komentuoja. Tik aišku, man, sakau, pradėjo tie balsai pintis ir aš jau pradėjau nebeskirti, kuris čia nais aikštės teisėjas. Nu gerai, Robertą Valikonį galiausiai identifikavau, nes jisai mažiausiai kvėpuoja, jam bėgiot nereikia, žinai, vis tiek. Donatas Rumšas, jis laksto po aikštę, nu jam sunkiau kalbėti. Robertas Valikonis rezervinių buvo. Taip, taip, rezervinių, tai toks jau stabilesnis balsas. Tai asistentus, nu irgi nelengva yra atskirti. Tai dažnai būna taip, kad trys teisėjai, žinai, viens po kito, vienu metu kalba ir tenai sako, kai koks epizodas. Tai jie pradeda iš karto dalintis atsakomybėmis, kad vienas stebi tą, kitas tą, tenais ir panašiai. Tai čia tas buvo toks man įdomus niuansas, teisėjų bendravimas. Na ir be abejo, kaip aikštės teisėjas, kaip jisai bendravo su žaidėjais, pavyzdžiui, kai ten su Linu Klimavičium kalbėjosi, su Nikolu Gorobsovu. Nu, įvairiausi tokios detalės, kurias vertėtų tikrai išgirsti ir įvertinti patiems. Aš kaip suprantu, buvo tas teisėjai su mikrofonais variantas jau ir Lietuvoje. Taip. Čia nieko naujo. Bet... Dar man atrodo, Nerijus Dunauskas tada teisėjavo. Ne. Bet nebuvo, kad pirmą visi trys teisėjai būtų, žinai, girdimi ir kad tu galėtum išgirsti tą bendrą vaizdą, kaip jie tarpusavyje bendrauja. Rekomenduotum išgirsti tą, bet ne visi gali tą padaryti, tik išrinktieji. Tu pirmasis Lietuvoj žurnalistas. Taip. Gražiai skamba, ne? Pirmasis Lietuvos žurnalistas, kuris tai išgirdo, aišku... Praktiškai kaip Gagarinas. Aš įsivaizduoju, kad jeigu jie žinotų, kad juos klausosi žiūrovų auditorija, tai jie truputį... Kitaip šnekėtų, ne viską taip sakytų į eterį, kaip kad tarpusavyje šnekasi. Nes, pavyzdžiui, išeina antro kelnio pradžioje Žanas Benedičičius. Nu ir
žinome, kaip Žanas prisistatė teisėjams, koks buvo jo barots antras turas, ne ten. Ir ten, ir ten taip, buvo Donato Šimėno rungtynės. Donato Šimėno rungtynės, taip. Ir iš karto girdžiu, aha, žiūrėkit, išėjo 21, čia tas, ne, čia šitas. Draugelis. Taip, aha, nu gerai, sako, stebim, žiūrim, jau iš karto jie teisėjai ruošiasi, laukia, kas iš jo bus, kokių, bet man atrodo, jokių šposų jisai tenais neiškrėtė, net ir tu nebuvo jis. Ne, tai aš manau, jam jau tiek kainavo, kad ilgai šposų nekrėsi. Taip, o iš tiesų dar daug tokių niuansų pažėrė dėl tų varo rungtynių, kurios, nes būna dvi varo rungtynės per ir per turą, taip. Ir šeštadienį iš Marijampolės maniežo irgi varas dirbo. Rungtynės, aišku, Marijampolės maniežė, varas sėdi Kaune, nacionalinės futbolo akademijos patalpose, jie tenais įrengtas jų kambariukas. Ir man sakau, tai aš žiūrėjau tas rungtynės per internetinį transliaciją ir nemačiau nei vieno var to įsikišimo. Nors situacijų taip, buvo ir raudona kortelė, kur tu prašosi paaiškinimas. Aš manau, kad mes dar prie teisėjų ir raudonų kortelių temos prieisim. Prieisim, jo, nes buvo ir tas tai man irgi paaiškino, kad jie mato viską, jie padaro viską, klausimas ar transliacijos režisierius, gavęs tą informaciją, nes šiandien varas parodo, žinai, jie siunčia tą vaizdą. Supratau, taip, čia režisieriaus dar. Taip, ar jie tą... Varas negali perimti. Negali. Būtent, jie negali varas pasakyti, kad dabar, o dabar truputėlį pasitraukai šis ir dabar mes įmesim tą vaizdą, kurį mes matome. Tai... Jie duoda papildomą vaizdą, kurio jau režisierius taip. Turėtų parodyti. Taip va, tai apie vardą aš sakau, Substakė futbolas LT, parašysiu daugiau ir gal šiek tiek smulkiau detaliau, sen su visais tais bajeriukais, kurie buvo, nu ne visais, nes visų negaliu aš paskleisti, net greičiausiai po to aš jau nebepateksiu ir gal vargu ar apskritai mane kur nors kvies, bet šiaip viskas buvo pakankamai korektiška, žinai, čia nebuvo taip, kaip mes sėdim, žinai, įsivaizduojam prie televizoriaus su alumi ir tenais silkę ir leidžiam savo. Su alumi ir silkę. Nu, taip, atsiprašau, jeigu toks vaizdelis. Akivaizdu, kad turėjo būti čipsai antras. Arba gėrimą kesti. Da. Ai, palauk, apie alų ir šašlykus aš papasakosiu, kai pereisim prie Širvintų. Bet dar luktelkim... Dar viena tema, tai yra raudonos kortelės ir apskritai teisėjų darbas praėjusiame ture, nes man klausimų buvo. Kilo. Mm. Šitą temą iškart pasižymėjau tuomet, kai Suduvos ir Transinvesto rungtynėse buvo neįskaitytas įvartis ir švarus įvartis. Labai įdomu būtų sužinoti Manfredo paaiškinimą, ar jis tada nusisukęs buvo, ar jis nematė, ar iš to taško buvo pasiūstas kamuolys, dėl ko nebuvo įskaitytas įvartis. Tai dabar nežinau, ar aš sudeginsiu inspektorių Romą Ilsnerį, tai pasakydamas, nu, po rungtynių irgi, čia pirmas klausimas natūralus visiems, ir manęs irgi, kadangi aš sėdėjau prie, buvau komentatorius su rungtynių, iš savo darbo vietos tai nelabai ką mačiau aiškiai, bet pakartojimus peržiūrėjau ir... Nebuvo ten signalo, kad be nieko. Tai vat, mano irgi buvo pirmas klausimas, ar Manfredas po pražangos, ar parodė švilpuką? Tikrai nerodė. Nerodė. Ar kamuolys buvo ne toj vietoj, ne, kamuolį pastatė ten, kur buvo pražanga. Kamuolį, man atrodo, ar Tautvydas Burzilauskas, ar kas sustabdė. Ne Zotko, bet paketą žaidėjas. Taip. O Zotko labai įvertinęs tą, tiesiog, va čia buvo akimirko sprendimas. Mm-hmm. Jis pamatė, taip, teisėjas buvo nusisukęs, teisėjas žiūrėjo į Transinvest žaidėjus, bet nieks nieko neprašė, jokios senelės, taip sakant, neprašė atsitraukti tai, tų metrų. Aš dar pažymėsiu, kad prašyt gali tik puolantį komandą, ta prasme, taip. Čia, nu, kaip minėjai apie VAR ir transliacijos režisierių, tai čia irgi gynėjas, nu, negali sakyti. Mes po švilpuko žaisim. Ne, tu jau prasižengiai, tu jau reiškia, nu, yra komanda nubausta ir tu neleisdamas jiems greitai žaisti kamuolio, tu antrą kartą baudi komandą. Gynėjas gali sakyti, kad aš tik tai, bet gynėjas sako, kaip čia, prie kamuolio, atpasim, po pražangos, kad tu nesitrauktum, kad bent vienas žaidėjas stovėtų prie kamuolio. Jo, tada pats teisėjas paprašo, kad bus... Nu, tada tu smugiuojantis, turi pasakyti, kad... Ne, tada teisėjas gali ir savo nuožiūrą paprašyti. Bet Romas Esnė sakė taip, jeigu pavyzdžiui, tu gali, ir tavo varžovas gali stovėti prie kamuolio, bet tau, tu iš kart gali pradėti ataką, nesvarbu, jis nesitraukia, bet tau perdavimas į kairę, į dešinę, taip. Tu nelaukit. Jeigu užkiškoja, tai gali gauti geltoną kortelę. Jeigu neužkiš, bet dabar dažnai pasitaiko, kad prašo teisėjas gynėjo trauktis nuo kamuolio. Nu ir jis po truputį traukės ir tas puolantis žaidėjas į jį pataiko.
tai toliau vyksta žaidimas. Mm. Bet jeigu jis, tarkim, aš nežinau, ar matysis, oi, jis daro judesį sąmoningai. Nu, darai judesį, trukdai įžaist kamuolį. Šoki prieš kamuolį. Tada yra geltono kortelė ir iš, nu, pakartotinas kamuolio įžaidimas. Ir žinai, aš prisimenu, iš SFL teko ne kartą susidurti su futbolą išmanančiais meistrais, pavyzdžiui, Ramūnas Radavičius. Tai vieną kartą tu nudegi su juo, nes yra baudos smūgis. Gerai, Jo, ir kol tu tenais tavo komandos draugai, čia tenais kur čia stosimės, žiūri. Jo, taip, nieko net, Ramūnas būdavo, tai pasižiūri į kampą, aha, jūs čia nais dėliotis, pats, ir tu paskui sakai, teisėjau, tai kaip čia taip, jo, kur švilpukas? O sako, gi nieks nieko, ne, koks švilpukas, nieks neprašė, jo, jūs. Tai vat kitą kartą, kai taip nutinka, tu jau būni pasimokęs ir jau... Gali teisėja savo nuožiūrą irgi tą, bet jis turi aiškiai parodyti. Taip, taip. Taip, nebūtinai ten... Tai va, tai dabar aš dėl to Romo Elsnerio, tai po rungtynių, taip... Deginsit? Tai jau deginsit. Tai Romas irgi paklausė, ar visų pirma, ar matėsi per, kad buvo kažkoks ženklas. Ai, sako, nu čia dar nedeginamas. Nieko nesimatė, tai sako, tai vat po rungtynių Manfredas pats, po rungtynių, kad pripažino, iškart pirmam pokalbėje, kad sako, tai sako inspektoriau, sako, blogai, kad jisai aš suprato, galvoju, kad žinai, čia, dar tai, gal būna kartais kalbėjo apie komunikaciją, tai gal jis, gal tuo metu kalbėjo, žinai, ir pats pametė, nu, gali būti koncentracija ir po to žiūri ten kamuolį, bet čia Bet jeigu ir, jis, ir jis buvo užsisukęs, taip, man atrodo, taip, jis... ir nematė to. Tai vėl, žinai, galvoju, galbūt rytosi kamuolys. Nu, jis neturi peržiūrėti galimybės tuo. Tai, bet čia aišku, nu, tokiu atveju teisėjo, nes vis tiek jis tą taip, turi taip. Kontroliuoti. Ką. Ir dar, kaip sakė, o jeigu visgi jis būtų parodęs tą ženklą ir Zotko būtų smūgiavęs nelaukdamas tada geltono kortelį. O jam tai būtų antra geltona ir tai gavosi tokia dviguba, sakykime. Na, bet kuriu atveju tai buvo klaidingas Manfredo sprendimas ir man reikia, jis ir pats suprato po epizodo, kad čia negerai ir Nu, o inspektorius sakė, kad čia yra kritinė klaida. Tai kritinė klaida, man regis, labai stipriai kerta per... Nu, ten yra tas algoritmas. Šiaip, kas bent jau gerai, kad Suduva laimėjo ir dėl to neįskaityto įvarčio nenukentėjo. O, buvo tada rezultatas. 0-0. Taip. Bet dėl antro įvarčio irgi buvo daug klausimų. Dėl nuošalės? Taip, nes Darius Stankevičius atliko tikrai gerą perdavimą. Bet Aivaras Emsis taip gerai kirto, atrodo, kad ir nesuprasi. Nu, net ir tam transliacijos metu daug kartų stabdžiau tą vaizdą. Nematai, kur yra Ernestas Točkūnas. Visiškai. Ne, tai iš tos kameros tu ten... Tokiu atveju aš sakau... tikėti teisėjų, nes tu iš tos nieko negali. Taip, tam belieka tikėti Mangirdu Mirausko asistentu, kuris, aišku, jis ten toli buvo ir dar problemėlė, kad saulė tai švietė į jį, jam į akis. Tai, na, bet kuriu atveju, jeigu ir buvo čia tokie, žinai, 50-50 ir nebuvo akivaizdi nuošalė, o įvartis, žinai, vis tiek akivaizdus. Man tos rungtynės kas dar įstrigo Aleksandro Levšino pašalinimas. Ir du buvo pašalinimas. Taip, ne, prieš Devinso. Dėl Devinso klausimas yra tik vienas, ar antra geltona, ar iškart raudona, nes... Tai dabar aš prisipažinsiu taip, aš ten grybavau per transliaciją, nes nemačiau, kas vyksta iš teje, tuo metu žiūrėjau tą pakartojimą ir, supranti, po antro įvarčio Devinsas, paskui jau žiūrint, matosi, kad jis eina link Mangirdo Mirausko, link asistento, ten... dėl nuošalės, taip. Ir po to aš irgi galvoju, kodėl tenais Manfredas ilgai užsirašinėja kažką ant kortelės, nes nu, užsirašyti įvarčio autorių daug trumpiau trunka. Tai visgi tuo metu buvo Devinsas įspėtas, geltona kortelė. Po antro įvarčio. Taip, po antro įvarčio. O praėjus keliom dešimtim sekundžių, jisai tas vat, jo kontaktas su irgi su Zotko, ir iš karto taip... Atsigulės. Jo, griūdamas. Toks, žinai, braziliškas džiudžitsu gavosi, nes viskas judesyje. Ir kažkaip irgi man nustebino, kad atbėga Manfredas ir, pradžių, rodo geltoną, paskui raudoną, galvoju, nu kada už vieną, nu, žinai, parodė geltoną ir po to raudoną kažkokią... Bet čia kažkokio... minutės. Sakau, čia yra vienintelis klausimas, ar antra geltona, ar tiesioginė... Antra geltona. Ne, aš mačiau, ką parodė, bet kas būtų daug klausimų teisingiau. Nebuvo. Kad... Tai nebus trys diskvalifikacija, tai bus vienos rungtynės. Tai. Toliau... Aleksandro Levšino antra geltona. Kaip ir kietai užėjo, kaip ir kitoj, jeigu vat išimi iš viso rungtynių konteksto vieną epizodą, man atrodo, kad tai yra geltono kortelė, nes nu, tu nežaidi, tu neturi intencijos sužaisti kamuolį, tu kietai prasižengi ir panašiai. Bet
yra toks dalykas, kurį vyresnioji teisėjų karta vadina feelingu. Nu, yra spirit of the game. Mm. Yra 18 nerašyta futbolo taisyklė, kur, nu, tu turi suprasti, komanda 0-2 pralaiminėja, žaidžia 10-11, namų komanda, nu, yra va tokie dalykai, kur, nu, tu devenso atveju, tu negali pažiūrėti pro pirštus. Šita situacija buvo, kur dar mano supratimu galėjai ateiti ir labai griežtai pasakyti, kad paskutinis žodinis įspėjimas. Nors pagal raidę, aš esu tikras, kad inspektorius čia negali jokios klaidos įrašyti, nes ta pražanga kaip ir buvo verta geltonos kortelės. O, ja, bet aš irgi sutikčiau, kad ta skirtinga situacija nei čia Dženovičiaus ir nei Devinso, nes taip ten buvo, na, įsirėžė į žaidę, bet, na, ten nebuvo rankom, nebuvo vėl, nei, kojom. Vėl, nei specialus veiksmas. Tai tiesiog toks truputį desperatiškas galbūt jau, bet ėjo link kamulio ėjo, bet jau matė, kad ten nepasieks ir susidūrimas toks. Bet alkūnės nebuvo pažiūrėti. Ne, tai už tai aš irgi toks, jo, ir būtent, nes, kad antra geltona jam gavosi ir jeigu pirmos nebūtų buvę, ten duotų tą geltoną ir viskas ir nieko, bet dabar toks nuobauda. Aišku, vėl, jau tada 0-2 ir buvo rezultatas, tai irgi ten turbūt nebuvo jau esminis dalykas, nes jau žaidė 10-tiese, po to žaidė jau 9-tiese, bet aišku, čia daugiau kalbant apie kitas rungtynes ir Levšinas kitas rungtynes. Nu, nieko, gal šansą Deividas Malžinskas, gal jau metas ir jam prie trenerio pasirodė. Toliau, kalbant apie raudonas korteles, tai būta ir Viliaus Paulausko vadovautose rungtynėse tarp Žalgirio ir Šiaulių. Mm-hmm. Ir šitoj vietoj norėtų Svilių pagirti, nes toks, nors Kristupas, ne? Keršys, taip. Kristupas Keršys klausimai žiūrėjo ir netgi piktai, kodėl raudono kortelę, bet man tas epizodas buvo toks, kad tu eini vos ne su intencija sužeisti varžovą. Ir ten gerai, Paulių Galubicką. Ypač nu, man iš tikrųjų būtų labai gaila, jeigu tokios sportinės formos Lietuvos rinktinės žaidėjas dabar tokioj visiškai nekaltoj situacijoj patirtų traumą. Tai be jokių ceremonijų atėjo, iškart žinojo, ką daro ir mano supratimu, kad tai buvo labai geras sprendimas. O aš turiu, žinok, kitokią nuomonę, bet vėl, aš ir vėl žiūrėjau tą epizodą, viena kamera, vienas vaizdas ir užstoja, kažkuris iš šiauliečių, man atrodo, užstoja, būtent kur ta koja, kur Keršys su ta koja pataikė, žinai, jeigu į čiurnai važiavo atraminę, tada... Nu, bet čia vėlgi, čia yra... Būtent potencialas, nes ten gana intensyvus veiksmas. O būtent, man atrodo, kad čia to intensyvumo ir nebuvo. Nebuvo taip, kad žinai nubėginėtų. Aš įsivaizduoju, aišku, ten buvo dvikova, Keršys ją pralaimėjo iš nusivylimo, jie ten atsilieka 0-2. Buvo truputį ir pykčio. Jei būtų tiesiog, žinai, užkabinęs koją ir, kaip sakant, nu, tai pakirtęs to tokį, būtų pasiėmęs. Jis ir galvojo, pasiims geltoną ir išeis. Aišku, tame šuolyje ir kai teisėjas galimai mato geriau, kur ta vyksta kontaktas, raudona kortelė, gal ir geresnis sprendimas negu geltona. Aš tai būčiau iš tikrųjų apsiribojęs geltona, bet tik todėl, kad aš nematau iki galo to. Man labiau, vis tik tai, aš irgi gal tą patį vaizdą žiūrėjau kaip tu, bet man toks truputį, kad link raudonos, oranžinė kortelė yra tas tarpinis įsireiškimas. 10 minučių palsėjau. Ir aš taip žmogiškai supratau ir keš, nes ten Golubiskas labai gražiai apsisuko prie pat ir ten nu, kartais išduria, ten nebuvo pro klyną, bet kartais, kaip tau padaro klyną, tai užpyksti žaidėjo. Ypač vyresni patyrė gynėjai, tokių dalykų nepraleidė. Tai toks kažkokia analogija buvo ta, bet ten dar mačiau, kad Arbanevičius Mantas pasigėdo daugiau kortelių tame, nes taip. Ten susistumdymas. Žiūrėk, vat, pavyzdžiui, aš dabar galvoju, nu vis tiek, Egidijus Vaitkūnas, matyt, turi ypatingą statusą. Bet jis surėjo geltoną jau. Turėjo, jau 69 minutę buvo dėl sustabdęs karašimą, irgi pasiėmė tvarkingą geltoną kortelį. Ten atbėgęs, nustumė Verbicką. Jis su Kendišu privalėjo būti nubausti geltoną kortelį. O nubaudė Naurį Petkevičių, kuris iš, nu, irgi tenais į kontaktą. Dalyvavo, bet jis taikdario pozicijoje, žinai, atlikinėjo. Maždaug
Taip. Vaitkūnai būtų antra geltona kažką nu, bet, iš jaunų. Bet taip, turi, nu, taip ne, turėjo būti. Čia negali rinktis, ta prasme. Nu, jeigu jau, aš suprantu, kad Vilius Palauckas jau žinojo tikriausiai, kad Vaitkūnai gali būti. Akivaizdu, nes geltona. Jeigu nebūtų abiem tiek Vaitkūnai, tiek Endišui rodai po geltoną ir žaidžiam toliau. Bet, žinai, tame epizode aš visgi aš palaikau Egidijų Vaitkūną, nes man pačiam buvo labai keista stebėti, kokia buvo kitų šiauliečių reakcija į raudoną kortelę. Maždaug taip rankos nuleistos, viskas maždaug nusistukom, einame, nėra jokių čianais, jokio spaudimo teisėjų. Tai va, Egis, man atrodo, labai stipriai rizikuodamas. Jo, ir truputį persistengdamas. Bet jisai pakovojo už savo komandos draugas, žinai, visgi jis su kapitono raiščiu, jis parodė, kad jam ne tas pats yra, kad jisai nesutinka, nepaisant to, kad gal po to jisai tame epizode pažiūrėjęs, sakys, kad taip, čia buvo raudona ir nėra jo, šiokių klausimų. Žinai, jo, rizikavo stipriai, tu gal geltona, raudona ir kita. Devyniesi lėti. Ir jau šitose rungtynėse jau viskas, aišku, tau kitos rungtynės ir tu matai, kad Keršio, Kristupo neturi, Egidijaus neturi. Apie Šiaulių vidurio gynėjus mes turėsim klausimą. O vidurio gynėjo ir jie žaidė taip, vidurio gynėjus. Bet jo, aš čia sakau, tokia situacija slidinės, jeigu būtų vėl skirtingi kampai, skirtingos kameros pozicijos, matytum, kur tenais Keršys susiduria su Golubicko koja, jeigu tikrai čiurna atrama. O, žinai, o gal tai buvo tos tradicinės žirklės? Nu, irgi labai nemalonus dalykas. Na, taip, irgi. Žinai, dar yra ir jau čia tarptautinė ta tokia rekomendacija, sakykime, yra saugojama žaidėjų. Čia, žinai, čia taip pat kaip evaldai, juk jeigu tau nereikia suduoti, tau yra net ir tas toks judesys. Yra, jeigu tu kaip čia imituoji smūgį, tai yra lygiai tokia pat raudona kortelė. Aš tik tai, va, toks hipotetinis klausimas, o jeigu ten būtų Egidijus Vaitkūnas toje situacijoje, ir jeigu jis būtų padaręs tokias žirklės arba taip sustabdęs Golubicką, ar aš būtų raudona kortelė? Manau, kad Viliaus atveju taip. Ar ne, tai tarkim, ar antra geltona, ar pirma, ar būtų geltona, ar raudona tiesioginė, tai va, čia tiesioginė raudona ir kiek tada Kristupui... Nes nu, čia nebus daug, čia dviejos rungtynės. Ateidamas į VAR peržiūrą sutikau Matą Vareiką ir jis pasveikino ekspertus. Aš sakau, aš tai nedrausmingasis Matas, kaip sekas. Jis bei nežinojo, kad jis įmušė du įvarčius žaisdamas. Jis žaidė už B komandą. Taip, ir prašė perduoti, kad tikrai nieko jis ten tokio blogo nesakė. Nėra jau jau toks blogas, kaip čia piešia į ekspertai. Nu, ir sakau, tai jau kiek davė. Trejas. Tradicinės trejas jo. Tai, nu, tai dar galės pažaisti. Už pirmą lygą. Taip, dar nukalstų pergalių. O žiūrėk, gerai, o Justinui Nuševskio raudona kortelė. Va čia norėjau kaip tik prie to prieiti. Tai kas man toje situacijoje nepatiko? Dar aš truputį iš anksčiau pradėsiu, tai yra išlyginamasis bangos įvartis. Ten į vartus eina pasimti kamuolį bangos žaidėjas irgi kipišas. Ne, ten Maksimas Maksimovas visiškai įsivėlė. Maksimas Maksimovas? Taip, jisai bėgo irgi paskui ten. Maksimenko, atsiprašau, ne Maksimovas. Maksimenko, jo. Ten visiškai bereikalo jis bėgo tenais į tą. Ir galiausiai, kad jį pastumė, jisai atsimušė į Piliukaitį. Jeigu toks dalykas yra, nu neįmanoma yra išeiti be kortelių. Tiesiog neįmanoma, bet ten tame epizode vėl nei vienas nebuvo žaidėjas. O tu varą turi svarbiausia, žinai, to varas gali pasufliruoti, kad tenai... Dėl geltonų negali. Ai, teisingai, jo grįžtų prie to, kad jie nebent patys savo vėliau nustatė, kad čia turėjo būti geltonų. O tai vat, tai ten jau man toks buvo, nu, kodėl? Kodėl ne? Nu, vyksta jau ne tai, kad ten, ką tut, vyksta jau kontaktiniai dalykai. Vėlgi aš galvoju, kad labai panašus gali būti, žinai, įvartis greičiausia rašo. Nu, bet čia labai silpnas argumentas. Nu, aš gal ir taip nebuvo, bet... Aš taip įsivaizduoju, nes ten iškart įvartį įmušė. Tai taip. Ir abudu bėga pasimt kamuolį. Bet juk jūs keturiesi esat. Nu, kažkas tai galėjo iš keturių pamatyti. Galėjo, bet žinai, būna, jei nematai pradinio momento, po to ten stumdynės. Kada stumdai, tu vienodai baudi ir vienus ir kitus. Čia nereikia įsigalvoti. Bet tada jau turi iniciatorius matyti. Kam duot kortelę? Jeigu nu, tai pražiopsoji sekundę, tu galėjau... Nagli, bet kam? Jeigu yra netvaras, kuris tau negali kištis į geltonas korteles, tu gali jį užklausti, kuris nustumė, padėkit identifikuoti. Gali, bet šiaip ir bango žaidės nelabai turėtų lysti į vartus kamulio. Nu kaip jis teoriškai? Pagal taisyklės tu negali liesti to kamulio. Tu neturi jo paimti, ta prasme. Čia jau tavo kitos komandos bet darbas. Bet jeigu nieko, tarkim, neįvyksta, ateina žaidėjas pasimti
atimti kamuolį, jis už tai nebus baudžiamas. Nebus. Bet čia taip gavosi tokia situacija, kurią išprovokavo ir... Šiek tiek Maksimė. Buvo provokacijos iš tos ir iš tos. Ir provokacija iš tos ir neadekvati reakcija iš dainavos. Tai vat, tada jūs to situacija. Jis ten sužaidė labai negražiai. Bet buvo toks tesinys. Bet buvo tesinys ir atrodo... Vėl susistumdymas, nes ta žaidėjas, prieš kurį Justas prasižengė, aš dabar ne... Stanislavas Rokinas. Jis privalėjo gauti geltoną kortelę. Aš tai ten nieko nemačiau tokio ypatingai negražaus. Nu, ten jie susikibo, po to Justas jam čia tiek, žinai, ten stumtelio ar į kuprą ar sudavė. Ir po rungtynio aš girdžiu, Davidas Afonso sako, kad čia nais didžiulė klaida ir kad ne, čia tokių klaidų, žinai, čia kaip... Edgijus Vaikūnas pribėgęs, išstumdė pusę Žalgirio komandos. Bet čia ne už tai Justas gavo. Už tai? Jis gavo už tą smūgį į nugarą, kada jis... Alkūnė, ne? Jis, man atrodo, koja jis vyrė. Koja, jo. Kas... Jis, tame, tai dar koja buvo kažkas? Čia buvo. Kada buvo pražanga, jis nusužaidė labai labai nešvariai. Tai tas epizodas, jeigu būtų greit pribėgęs teisėjas iškart parodęs raudono kortelę, tada nebūtų viso to atoveiksmio. Tada, kada vyksta atoveiksmis, nu tu negali vieną baust, o kito nebaust. Nubaudė Glebą Gračiovą. Ai, parodė geltoną. Taip, kitam, kuris pribėgo irgi Ukrainės išginėjo. Ten gavosi toks testinis, kaip sakau, testinė pražanga vienas ir tas tęsėsi susidūrimas. Bet aš smūgio kojo nemačiau, aš nežinau. Nu čia, kada, už ką pražanga buvo? Tai ten pats pradinis susidūrimas. Taip, tai ta žaidimas, nu, kai vyko dar žaidimas. Čia ne po to, kai švilpukas buvo būtent už tą pražangą, už kurią turėjo būti raudona kortelė rodoma. Eik tu, nu tada reikės dar tai pasižiūrėti, gal aš kažkaip... Nu jo, ten labai ilgai tęsėsi tas epizodas. Ir kada vat, tas tesinys vyksta, vat, net ekspertas Evaldas Gelumbauskas... Ne, aš mačiau tą žodžiu, kai... Bet čia galbūt ir varas, ir būtent įsikišo tik tai, kad mes... Bet labai, ai, labai greit parodė. Neparodė, jo. Tai pražanga buvo anksčiau kažkur netgi... Ten buvo... Buvo pražanga, ir po pražangos vyko tas parodė nepasitenkinimą, kad taip, nu... Jam į nugarą įvažiavo, tai ta prasme, jis pradėjo pult, nu ir tas visas kipišas gavos. Nu, grįšim dar, kad tą pasižiūrėjom. Na, reiks pabėgti. Dar, kad tą panalizuosim. Kaip įvarčių žiūrė, tai dabar. Tai dar kažką pamiršom. Tai čia Dženovičius dar, kurį jau... Čia Dženovičius kalbėjo. Taip. Ten dar beje irgi buvo klausimų, žinai, Benedičičius vienu momentu jau turėjęs geltoną kortelę, po nesėkmingo smūgio užsikėlė marškinėlius ir, žinai, kai įmušė įvartį ir šventi, tau geltoną kortelę, kai tu... Jei nusėmė. Jeigu nusėmė. Ne, jeigu ir pakeli ir geltoną kortelę ir užtenka va tiek padaryt, čia yra geltoną kortelę. Tai va, čia dėl to, kad tu neturėtum kažkokių reklamų ar kažkokių... Kad ta pulta gal... Net yra nubaustas žaidėjas, aš dabar neatsimenu rungtynį, kur, sakykim, yra marškinėliai ir po marškinėliais klubo lygiai tokios pat spalvos tie apatiniai marškinėliai. Termo. Ir ką? Bet vis tiek, tai irgi... Čia yra geltona, čia ne už nusimovimą, o už šitų pakelimą. Tai neprasprūdo pro akis observeriams, kurie sako, o žiūrėkite, geltona kortelė. O ar jis turėjo geltona kortelę, o tai būtų pašalinimas iš aikštės. Nu, bet čia taip, žinai, jie tiesiog tarpusvėje tokių, nu, teisėjai, kurie, nu, kaip ir... Bet vėl yra, vat, pagal raidę, bet yra tas toks, nu, spirit of the game, kur tai, tu supranti, kad jeigu tu už tokią parodysi, nu, kur iš nevilties tu, nu, tai... Taip, taip. Nu ir dar aišku buvo, dėl Lino Klimavičius buvo klausimas, ar ir Vytauto Černiauską prisižaisė prie geltonų kortelių, ypač Černiauskas. Dėl tempimo. Bet, nu, Vytautas pademonstravo fantastišką tą pojūtį, taip, ir jisai balansavo gal kokius 4 kartus, aš girdžiu, kai jie kalbasi, ir jau jis sako, nu, jau, kišė, jau dabar, jau, rankai kišė. Dar kartą parodysiu, kad va, laikrodis ir jeigu kitą kartą, ir va, kitą kartą, nu, nepaisant to, kad klausė manęs, kiek sekundžių gali būti vartininkas. Nu, patikrinu, sakau, 8. Ne, sakau, 8 dar negali, 6. Ir rankose? Taip. Rankose 6, taip. Ir aš paskui grįžęs pasižiūrėjau, tai ten būdavo ir 12, ir 14 sekundžių su to kamoliu. Nu, bet kažkaip vat, jis taip viską natūraliai darė. Bet čia yra ne tik Lietuvoj, man atrodo, iš šitą reiktų labiau kreipdėmėsi, nes vat, kai tu, jeigu tu
Bet čia neprispaudęs, jau atsistojęs 12 sekundžių. Nu, tai... nu, tu ne šitą kamalį, žinai, tu vis ten rodai. Kad nepatogu, tai ten... saulė šviečia, tai ten net, ne ten atsidengia. Bet, bet vis tiek, vieną kartą už tai būtų komanda nubausta, antrą duotų dabar laisvą smūgį į, į komandos vartus, nu tu kitą kartą jau galvotum. Taip, tai va, o dėl Lino Klimavičiaus, tai irgi va, Egidijos Vaikūno klaus dalykas. Linas gavo tą nereikalingą kortelę už emocijas ir po... Prasidėjus antram kėliniui, Rumšas jau girdžiu, kaip vis tiek nori, eina pas jį ir sako, žinai, kad neliktų neiškumų, sako, tu žinai, už ką gavai kortelę, kad čia be jokių, žinai, pykčių, be nieko, bet sako, nu tu supras, kad tu jau turi kortelę. Ir vienas buvo epizodas, kai Linas Klimavičius, man atrodo, vienu momentu svarstė, ar jam nugriauti varžovą, ar besiveržinti, ne, ar ne. Ir va, tada irgi buvo, varė buvo tokia įtampėlė maždaug, kad kas bus, bet Linas susivaldė ir... atidirba iki galo. Beje, beje, dar čia toks menkutis, bet vis tik, manau, privalumas tiem žaidėjim, kurie yra kapitonai, jie vis tiek daugiau bendravo su, su, su teisės ir truputį kiti santykiai. Jo, Egio bet tiek Egio, tiek Lino, vis tiek jie yra autoritetai visų taip, pirma, taip, ne kapitonai. Taip. Nu, taip. Beje, susiję dalykai. Kadangi girdėjau ir Lino žodžius, ne, bet tai jisai vis labai sakė, viską suprantu, viskas, nu, viską žinau, viską suprantu, viską priimu, čia nais tikrai jokių pikčių nėra, tarsime, labai toks darbinis. Ai, dar buvo, jeigu atsimat, Goropsovas, kur dviem kojom šoko į toks epizodas, su, man atrodo, su Benedičičium jie tenais dvikuva, ir šoko, ir po to Rūpšas sako, Niko, sako, tu žinai, kad čia Bordono kortelė? Sako, taip, žinau, bet sako, aš į kamolį pataikiu. Nu, tai, sako, tau pasisekė, kad tu į kamolį pataikiu, nes jei būtum dviem kojom užšokęs varžovui ant kojos, sako, čia tiesiog neraudona viskas. Nu, tai va tokie niuansai, kuriuos tu būdamas ir, ir būdamas stadione, tu jų negirdi. Negirdi nežinai. Ir nežinai. Taip. Žiūrėkit, nors aš esu pasižymėjęs, kad toliau apie A lygą kalbam, bet mes už 10 minučių turim skambutį Haroldui Šidlauskui, tai aš siūlau tas 10 minučių skirt pirmai lygai. O. Nu, gal ne 10, mažiau. Na, šiaip tai aš tai pasiruošęs. Daugiau gali. Skirt, bet iš tikrųjų tai... Gali su Haroldu Šidlaucu pasikalbėti ir paklausyti apie pirmą lygą. Nu, ten apskritai tris rungtynės mačiau, aišku, jų buvo daugiau. Tai Taurą galima pasveikinti su pirmą pergalę, pagaliau pasiektą, užtikrintą. Ir šis rungtynės, kur... Haroldo komanda žaidė su Neptūnu 2-2, baigė. Aš ten nuo 70 minutės žiūrėjau, tai... ten buvo veiksmo. Aš įsijungiau prie 1-1, beje. O, ir rungtynės po to irgi tuo pačiu metu žaidė Plungė, Bobrunga su ekranu. Ten 2-2 baigėsi, Plungė per paskutinę ataką išlygino per pridėtą ten laiką. Ten kosminis įvartis. Ir kosminį įvartį įmušė ekranas antrą. Ten Jehoras Rudenko, berods, taip, ukrainietis, kaip smeigė ten iš... Aišku, aš manau, kad čia vis tiek vartininko atsakomybė, bet... Ivanas Zotko irgi įmušė panašų, tik jo neįskaitė. Bet apie Plungę dar kalbant, tai ten nieko nesimato. Kaip ten įmanoma žaisti? Žiūri pirmą kėlinį, kol šviesų normaliai. Antras kėlinys ir kartu eina tos transliacijos Klaipėda ir Plungė. Tuo pačiu laiku. Ir matai akivaizdų skirtumą. Klaipėdoj normaliai gali žiūrėti apšvietimą. Bet, bet čia, jeigu nėra apšvietimo, aš tai, nu, nu dabargi jau vėlai temsta, nu tai padarykit bent valandą anksčiau, ar ne taip? Nu taip, čia Plungės stadioną, šitą Plungės stadioną šitas labai. Nes ten akivaizdžiai matėsi, kaip, na, kaip diena ir naktis. Nors... Būtent kaip diena ir naktis. Taip buvo. Nu ir po to kitos rungtynės, kitą dieną, kur komentavau, tai riteriai Panevėžys B, tai irgi labai tokios permainingos, smagios ir įvarčių daug ir, ir abi komandos ir Panevėžį reikia pagirti ir, ir riterius ir irgi gražius įvarčius dėmus. O kaip tau atrodo dėl baudinio? Sulaukiau skambučio sekmadienį iš vieno teisėjų. Jis kartais man paskambina aptarti. Nu, ir ką, Romas Elsneris? Ne, ne, Romas ten. Elsneris. Nu ką, Rūnas Dapkus tada? Kito. Žodžio, jo nuomonė, kad nebuvo. Aš sakiau, na, aš tiesiog keistokas truputį epizodas, kuria prasme, ten buvo... Rezultatas 2-2. 2-2, taip. Ir smūgis ar perdėm? Ne, ten buvo taip. Baudos smūgis, baudos smūgis ir, ir vartininkas labai prastai numušė kamolį. Jis nesugavo. Jis, jei būti iš Danielis Bukelis, būti iš kumšiavęs, o taip gaudė ir nesugavo. Jam iškrito tas kamolis. Ir, ir truputį už tolimojo virpsto, pirmas prie kamolio iš riterių... Rosiveris ten buvo. Jo,
Ir vartininkas eina imta kamuolį ir jį, nu, man pas... Tik tai gavosi taip, kad jis, nu, vartininkas, Rosiveris kamuolio nelietė, vartininkas kaip ir numuša pirmas. Nu, būna tokių situacijų, kai eina į kamuolį vartininkas pirmas ir tuomet, nu, baudinio nėra, nes susi... Bet man toj situacijoj, kas, na, sakyčiau, kodėl aš taip pagalvojau, kad gal gali būti baudinys, kad vartininkas numušė kamuolį rankom, bet nu, Rosiveri jisai nušniojo kojomis. Nu, tai... Ta prasme, kita visai kūno dalim. Tai, nu, kontaktas toks buvo. Ar baudinys, ar ne, teisėjas parodė į tašką ir įmušė. O tai tavo teisėjas, kodėl sakė, kad nebuvo baudinio? Nu, jisai sakė, argumentavo, kad būtent vartininkas pirmas, nes Rosiveris kamulio nelietė tam epizode, vartininkas buvo pirmas prie kamulio, bet aš sakau, nu, bet jis... Nu, bet čia tas nelietė, bet jis vis tiek kontroliavo situaciją nu, čia. Buvo šalia kamulio, sakykime, taip. Tai jisai dėl to pasakė. Dar žinau, kad panevėžiečiai buvo nepatenkinti dėl to baudos, kur ketvirtą įmušė. Tai to aš negaliu pasakyti, netkreipiau dėmesį, nes ten kokio pavojingo pastatė vietoj baudos baudinį ir gražiai labai įmušė šveistrys. Jo. Ja. Kaip jums Panevėžio Barcelonos atstovas? 70 minučių. Jo, bet žinai, vat... Tai kas? Pasus perdimus gerus, technika gera. O kaip pačiam buvo du turbūt vienas, tai gal ne momentas toks, tik atkreipiau dėmesį, kad smūgis nesigavo. O antram kelny Panevėžys pirmavo. Prieš vieną. Du vienas ir jis vienas prieš ne. Vieną. Tok... Jo. Ten būtų 3-1 rezultatą tapėt. Ir jis išėjo toks, gal ne visai per vidurį, bet iš šono ir viens prieš vieną. Ir jau tokį ten... Tiesiai Armantą. Ir toks lėtas gal. Ne. Bet ten, nu, šiaip, vat, kai Naglis sako, kad labai permainingos rungtynės, Riteriai pirmą kėlinį buvo silpnesnė komanda, nes nors... Panevėžys vidurį visiškai buvo užvaldęs. Bet antrą kėlinį, kai išėjo, nu, atrodo, nu, tikrai perlauš rungtynės, pradėjo spausti viską ir tinkšti tą kontrataką, kur, vat, būtų vėl 3-1 ir klausimas, ar tu būtum įsigelbėjęs. Bet šiaip, nu, jis matėsi, kad ir techniškai... Bet žinai, Nagli, mes kalbam apie pirmos lygos nu, rungtynes. Tikrai jis nebuvo toks, kai aš mačiau pirmą kartą Rafaelį Ledesmą atstovaujantį už Kauno Jėgerius, tada iš kart matęs, kad tai yra ne pirmos lygos žaidėjas. Čia tu gali pasakyti, nu, neblogas, kažką ten perdavimus daro, bet kad jis įsiskirtų visą galvą, tai man kas įsiskyrė Rokas Lazdinauskas, ypač pirmam kelny, kaip nepavargo, ja. Dešiniuoju kraštu, tai jis ten buvo tikrai, mano nuomonė, jis buvo geresnis žaidėjas už tą barcelonietį. Nu ką, stipru. Ką dar galima išskirti? Matau, kad... Nu, aš tai iš labai gražių, sakiau, įvarčius, tai Armandas Jusys, Panevėžio, taip labai gražų, pataikė į tolimą. Bet šiaip Gynėjo klaida. Ten. Gynėjo, bet vis tiek gražiai. O išskirčiau dar ir Riterių pirmą įvartį ir... O pirmą įmušė... Antrą minutę. Jo, taip tokio įžaisti tie įvarčiai tokiais perdavimais. Papasokite, Aurė. Tai gal tu Naglį nori pakalbėti? Taip. Gali... Jonas Usavičius. Jonas Usavičius šiaip irgi smagiai žaidė. Zdanovič, kuris jau metas, skaičiau, kad metas jau rimtai pradėjo tą karjerą jo tenais. Bet šiaip tai karjera trumpa futbolininkė. Iš Riterių, tai Usavičių ir Civilka aš taip išskirčiau. Bet galvoju, nu kiek, 4 rungtynės iš eilės laimėtos. Ar nu taip ir nužengs visą sezoną? Ne, nes sunkios kažkur... tos paskutinės. Tai su atmosfera dar sunkesnės. Iš vis ten... 9-7, ten irgi epizodas, kur bent irgi. Jau mažiai kiškiai galvojo, kad nebuvo baudinio. Irgi gavau iš to patys teisėjo, kad... Irgi nebuvo. Bet aš to nemačiau. Ten, ką tu ten pa... Aš nežinau, nu galėjo būti, galėjo nebūti, ten toks įsiveržė į aikštelį, ten nėra toks juoda, balta. Tai čia galima irgi, va, to, to žaidimo, jeigu dvasios, tai atmosfera nuo 24 minutės žaidžia 10, laikosi, taip. Išlygina rezultatą ir 7 pridėtų gauna tokį baudinį, kur neš, nu toks, žinai, va, kaip
gali duot, gali neduot. Tai apmaudu. Klausau. Haroldai, labą dieną. Komandą, nu, labą dieną. Evaldas Naglis, Aurimas, Futbolas LT ir kelias minutės apie tai, kaip gerai pradėjot naująjį sezoną, kaip jums tai pavyko? Nu, tai čia, kaip sakant, istorija, bent jau sezono pradžios pasikartojo ir praeitų metų. Turėjom labai labai panašią situaciją. Per pirmus penkis turus, tai šiais metais lyginant, vienu tašku daugiau iškovojom. Tai, kaip sakant, jokios nuostabos nėra, turim pakankamai geras sąlygas pasiruošti ir startuojam kaip taisyklė neblogai, tik tai po to iškyla didesnių problemų. O kalbant apie komandos pajėgumą, ar labai didelis skirtumas lyginant su praėjusiais metais? Nu, pagrinde turėjom praeitais metais problemą su polėjo pozicija, neturėjom tokio nominalaus žmogaus, kuris mums pastoviai duotų tų įvarčių. Tai šiais metais labai džiaugiamės, nes turėjom tiek per Veinį Martiną, tiek Garbaliauską Nedą, tačiau tai nelaimė atsitiko mums pirmam turė pirmo minutėm. Martinas, kaip sakant, pametė kryžminius kelius. Tai šiek tiek nuskausmino bus mūsų, tačiau Nedas yra, kuris turės pasiimti anklaitės dalį didesnį šį sezoną. Nu, Klaipėdui nelabai pavyko pasiimti, ne? Progų tiek turėjo. Žinokit, čia normalus dalykas. Čia labai gerai, kad taip įvyko per vienas rungtynės. Vadinas, visas savo tas progas gaus realizuoti kitose rungtynėse. Pakalbam apie paskutinės rungtynės su Neptūnu ir tai, kas vyko nuo 90 minutės. Kuri komanda labiau nusipelnė pralaimėti? Neįsivaizduoju, man atrodo abi taip pat, jeigu nusipdžiai. Tenai tik vieni puola, tik kiti puola, į tušius nemuša, kiti ten nerealės kontratakas sugeneruoja irgi neįmuša. Tai iš tos pusės, man atrodo, abi vienodai nusipelnė pralaimėti. Užsiminėt, kad praeitais metais buvo dobelė, kokių pamokų išmokot, kad šiemet to nebūtų? Nu, pagrindė yra tas, čia labai susijęs su to, ta jauna komanda, žinot, vis tiek, kai žaidė prieš stiprius varžovus, čia ir praeitais metais, ir šiais metais taip iš eilės sukrenta didelė dalis rungtynių prieš labai stiprius varžovus. Tai prieš tos stiprius varžovus reikia, kaip sakant, žaisti tą vyrišką futbolą, jie ten klaidų net leidinės tiek daug, kiek gal, sakykime, nominaliai silpnesnės komandos. Tai vat, tas procesas su jaunimu, nu, jie turi, ne tik, kaip sakant, jiem turi pasakyti, bet jie dar turi ir tai išgyventi, ir suprasti, ir praeiti tą karčią patirtį. Tai aš galvoju, tos pagrindinės pamokos yra išmokstamos su patirtimi ir tokių rungtynių, kaip sakant, vat, buvimu juose, dalyvavimu juose. Tai aš viliuosi, tikiuosi, kad ta patirtis mums šiais metais labai labai padės. O BFA yra tikslas kažkoks iškeltas, kur ten norėtumėt būti? Apie lygą dar tolimas klausimas? Nu, žinot, toks tikslas yra iškeltas mums kaip, nu, jau tas aukščiausias maksimalus, tai yra būti penkete, kas, manau, yra realu. A lyga, aišku, čia viskas labai jau svarstant apie ateitį, tačiau aš manau, jeigu mums taip pasisektų ir mes taip sugebėtumėm nustebinti, tai nebūtų ten kažkokių per didelių problemų. Mhm. BFA netrukus perims LFF stadiono teisės, tai ar gali būti, kad dar viena komanda žais, dar viena Vilniaus komanda iš dviejų stipriausių lygų, kad irgi namų rungtynės žais LFF stadione? Nu, šį čia, žinokit, aš jums negaliu tiksliai atsakyti. Skambinsim Ivanui. Jo, šį čia jau direktorius geriausiai jums pasakys, kaip tenai, kokie planai ir panašiai šiuo metu. Šį savo pusės galvoju, kaip šeštadienį BFA areną reikia Nevėžį nugalėti. Bet kalbant apie tą BFA areną, jūs turit pranašumą prieš varžovus ar ne, kad ten treniruojatės? Vis tiek, nu, aš įsivaizduoju, kad jeigu iš tikrųjų pereitumėt į LFF, jūsų tos namų rungtynės, nu, būtų kažkiek kitokios negu Manėdžė. Nu, matot, aš tai tikrai galvoju, kad mes turim ten pranašumą, bet čia irgi, kaip sakant, jeigu prieš porą metų panašių laikų turėjom dar minus ir sniegą, tai tada galvoju, kaip gerai, šiais metais tas pavasaris toks šiltas ir gana ankstyvas palyginus, tai tada matai, kad šiek tiek toje arenai ir karštai yra žaisti ir anksčiau. Tai čia, žinot, pranašumą, aš galvoju, turi kiekviena komanda, kuri žaidžia namie, vis tiek yra adaptavusi tenai žaisti. Ta pati Kretingos minė, kur nuvažiuoju vasarą pažaisti pas juos ant žolės ir tada
nu, supranti, kad čia tikrai ne tavo namų aikštė. Aišku, gal su tais stadionais, kur yra dirbtinė danga, šiek tiek lengviau tas visas. Tačiau, nu, yra kaip yra, dėl to ir yra namų, kaip sakant, rungtynės. Mhm. Apie savaitgalį rungtynės su Nevėžiu. Nevėžis kol kas atrodo visai neprastai. Ne, visiškai neprastai. Nu, bet čia, kaip sakant, stebint tą A lygą. O šitą, atsiprašau, A lygą, pirmą lygą. Tai yra galima stebėti. Tai pirmą lygą stebint, nu, Nevėžis visada tenai. Jie yra konkurencingi. Jie ten tarp 5-6 komandų, jeigu neklystų, 2-3 metai išėlės. Tai... Čia jų tas startas toks nėra tikrai kažkokia didelė nuostaba. Tai vat ir laukiam rimtų rungtynių. O kaip jums istoriškai sekas su Kėdainiais žais, aš dabar kažkaip neatsimenu? Tokių kaip pergalių gal per daug ir nėra, bet lygiosios, ten kažkokie pralaimėjimai, va tai, va daugiau kad pralaimėjimas arba lygiosios. Va. O kokius pranašumus jūs turit šiame sezone? Nu vis tiek jau turbūt su Neptūnu, aš įsivaizduoju, kad buvo labai geras jėgų patikrinimas, nes žaidžiat su komanda, kuri irgi iškėlė tikslą laimėti lygą. Tai čia bent jau iš šono žiūrint neturėtų būti tokio milžiniško varžovų skirtumo. Ne, ne, tikrai ne. Ir šiaip su Minė žaidėm prieš tai ir su Plungės Babrungu, tai ten labai rimtas varžybos buvo ir tas Neptūnos varžybos, vat, iš pasekos, kaip sakant, kadangi turėjom dvi konkurencingas varžybas, tai lengviau, kaip sakant, jas yra įeit, nebūna tokios didelės nuostabos, tai ir sužaidusio Neptūno, tai dabar Nevėžys irgi, sakykim, taip iš aukštesnės lentynos pirmo lygoj, vis tiek kažkur tai, sakau, 5 turėtų būti, tai nemanau, kad bus kažkoks didelis šokas, nes jau kaip ir esam tose rungtynėse jau ir šį sezoną dalyvavę, tai manau, viskas iš tos pusės bus gerai. Kur jūsų pranašumai, kur varžovo? Varžovo patirtis, mūsų begalinė energija ir begalinis noras. Nu, tikėkimės, kad bus geros rungtynės. Ačiū. Ir už ką. Viso. Haroldas Šidlauskas, BFA treneris. Tik dar pastebėjau, kad Aldas Korsakas susirinko jau 4 geltonas korteles. Ir su Neptūnu gavo 4, man atrodo, nepasikeitė nuostatą, ne po 4. Už 4. Tik tie, kad yra už, pasikeitė, taip, yra už 4, už 8, anksčiau buvo už 6 ir po to už 12, nors būdavo nuo 8 už kiekvieną, kas jau, nu... Bet tai va, nes Aldas vis tiek čia ir patirties, kaip sako, yra jauna komanda BFA, bet yra keli tokie turintys daugiau patirties futbolininkai, tai ir Aldo Korsako, ir Dominiko sugrįžimas, Dominiko tai tikrai sugrįžimas į BFA komandą, manau irgi duoda jiems tam jaunimui iš tokio pasitikėjimo. O šiaip, duoda ir patirties. Ir Martino paramumo. Tai tikrai labai gaila, nes... Aš kažkaip net buvau praleidęs šitą. Pirmam turė. Aš skaičiau, kad, nu, mačiau, girdėjau, kad jie patyrė traumą, bet kad kryžminiai per čiam pirmam turė išautų, tai čia labai apmaudu. Aišku, šansas Nedui Garbaliauskui tada. Taip, jis ne, yra... nu, jis jau yra, jis kelintų yra 2-5. Čia man regis, tai bus 5 ten tų. 4 ar 5 dabar aš. Tai, nu, tai yra tas amžius, kai tu pirmoji lygoje turi ne tik žaist, bet ir tu turi rodyti rezultatus, jeigu tu... O dėl to, kad neįmušė, tai, nu, aš irgi, ką ir sakiau apie... Matematika, tu kažkiek neįmušė, ateis laikas, kai tu susimušė. Jie vienam įmušė, bet neužskaitė, kaip tik mušlė pakėlė. Gerai, dar tada grįžtam prie A lygos. Pakankamai nemažai kalbėjom vienu kampu. Aha. Dabar pakalbam kitu kampu ir... Kokiu? Nu, apskritai apie rungtynes. Tai nuo ko pradedam? Nuo centrinio ar nuo pirmų rungtynių? Centrinės vėl nepatės. Pradėkim nuo pirmų, nes tenais kur Džiugas, man labai piršusi tas nepramušama gynyba su nesutramdomu polimu susidūrė, žinai, ir kas ką. Nu, okei. Okay. Ir paaiškėjo, kad gynyba sutramdė. Bet aš tas rungtynės irgi, žinai, jau stebėjau žiūrėdamas, žinodamas rezultatą ir 0-0, tai taip irgi projektavau mintise, tai koks galėjo būti vaizdas, pavyzdžiui, gal Džiugas, žinai, atsimušinė. Kaip tai darė Panevėžys, aš nežinau, ar įmanoma, ar bus pakartojamas dar vienas šį sezoną, kad taip galėtume atsimušinėti. Bet ne, anaip tol, Džiugas irgi turėjo šansų, irgi atakavo ir kontratakavo, tai nu, bet geras įspūdis, žinai. Man liko geras įspūdis, aš matau, kad Džiugas žaidžia. Jie tos lygiosios 0-0 nešė, kad jie išdegintos žolės taktiką pasirinko, žinai, spardė kamolius kažkur už aikštės ribų į gyvenamosius ten tuos namus, į kiemus. Ne, jie žaidė futbolą.
Jie pradėjo gal ir geriau negu Hegelmanai. Taip, bet... tik tiek, žinai, nu, tokių kažkokių paskytumų 100% progų nebuvo ir neturėjo jų ir Hegelman, bet dėl Hegelman tai man... Nu, man Hegelman vis tiek arčiau buvo įvarčiai. Taip, bet man... Nes ten ir viens prieš vieną buvo išėjimas. Šlio ir Beiro, mano. Jo. Bet dar buvo tikrai ne viena tokia pusprogė, kur atrodo trūksta, jeigu ne to lemiamo smūgio, tai perdavimo iki smūgio. Ir tada klausimas, žinai, čia negaliskai, kad čia superinė džiugo gynyba. Bet kažkas tose rungtynėse, Hegelman vėlėsi tas kamuolys, arba ten judėjimo į žaidėjų trajektorijos kažkas netokios, kaip turėtų būti suplanuota pagal vadovėlį. Tai tiesiog toks jausmas, kad Hegelman patys savo to polimo potencialo ir neišpildė. Aš galvoju, kad Matas Vareika tokiose rungtynėse būtų pridėjęs. Tu padės, o pastebėjau, kad tik tai du keitimai buvo. Realiai, tik 13 žaidėjų panaudojo Andrius Kerla. Tai net toks jausmas, kad, nu, žinai, kai tu žinai, kad tavęs laukia per 9 rungtynės, dienas trejos rungtynės. Ir tu jau... tai gali visą mėnesį imt, kur 7 ar ir tu pirmam, tam iš karto jo, pirmam savo blinę naudoji 13 žaidėjų. Tai, nu, okay. Nu, turės gal gerai pasiruošę. Kita vertu, žinai, irgi kartais atrodo ten netoli iki kito šitas, pavyzdžiui, Tiukas irgi turėjo kur progą, kur pramušė, iš stiprų pramušė, bet, nu, tiesiai Marių Paukštė. Nu, ten negali sakyti, kad gera džiugo gynyba tiesiog pavyko apsiginti tam momentu. Ribeiro vėl žaidė aktyviai ir aš jau tai labai gerą sezono pradžią turi. Toks tikrai matomas aikštė irgi nedaug trūko iki įvaržio. Tai atrodo kartais ir tą žaidėją, kad keist dėl to, kad keist, nu, tai neturbūt. Gal mes išpaikinti tų, žinai, 5 keitimų, kai atrodo, kad privalai tuos 5 keitimus čia, atlikti. Ir... Čia būrinas irgi buvo rungtynių, kur po to rašė, pasakykit treneriui, kad 5 keitimai galimi. Gal prieisim prie čia būrino, kai jis atlieka 2 žaidėjus leidžia 30 sekundžių likus. Nu, čia jau pasibaigus nu, laikui praktiškai, žinai. Ir, tai ką... ir kada tu 3-0 pirmauji, nu, tai arba... Nebent tau reikia įrašo, kad tu išleidai visus 5, nu... žinai. Nu gerai, bet dėl Telšių džiugo, tai toks mane nustebino. Nei Lipskis, nei Skerla nebuvo patenkinti. Ypatingai. Jo, nei žaidimu, o rezultatas, nu manau, džiugu vis tiek. Rezultatas tas lygiosios, nepralaimėti, dar taškas į kraitį, nu jiems geriau negu Hegelmanas. Gausi, manau, Marius Paukštis nuotaika geriausia. Blemba. Čia iš vis Marius Paukštis šį sezoną yra, žinai, neįsivaizduoju. Tai dabar, žinai, dabar jam skambink, klausk Mario, tai kaip jautiesi, o po to batsi prasileidžia, žinai. Tai aš... dažnai būna. Žinok, aš gal esu sakęs, kažkada, kai trakose stovėjo Tadas Kauneckas, nu, Tadas turėjo tokią savybę, kad jis traukdavo mirtinus kamuolius, bet jis, nu, prasileisdavo tokius, nu, požioplius. Ir aš stadione prie mikrofono pasveikinkit Tadas Kauneckas 500 minučių be įvarčių. Anas pravėgo kokios 7 ar 10, neatsimenu. Ir po to, aišku, galvoju, gal dar Edgaras buvo nuo trenerio tada, kad čia 2-14 metai. Tai, tai va, dėl Marios Paukštės, nes taip ir norisi, žinai, vis tiek paklausti, kaip šinais, kas čia vyksta, kodėl taip. Bet vartininkai ir turi tokią pritaringumą irgi. Aš nežinau, ar Marius tai ne turi. Ne vien vartininkai. Ir treneriai. Bet Andrius Lipskis, jisai gan, matai, dalina intervus, jisai kalba, jisai pasakoja, jis to. Ir dažniausiai pastebėjus, jau pradeda truputėlį tą apžaidinėti, kad čia Hebra, nu nėra čia taip, kad mes čia čempioną jau dabar tapome, žinai. Bet jie taip ir galvoja. Nes, nu, aš su Martynu Armaliu kalbėjau praėjusią savaitę, sako, nu vis tiek, sako, mes gi nu nesam naivų, sako, taigi puikiai suprantam, kad ateis laikas, kai, nu, pateksime kažkokią duobę, tai, nu, tikimės, kad ta duobė nebus didelė ir viskas. Dabar klausimas, ar Rankudinovo trauma rimta ar ne, nes nepasakė. Nes jau Rapalavičiaus netenki sezonui faktiškai, jeigu dar prarandėm Kudinuvą, tai atsiranda. Ai, beje, klausiau dėl Rapalavičiaus kryžminių, tai sakė, kad gali būti bent jau šituo atžvilgiu viskas gerai ir nu, dar nepatvirtino, bet panašiau, kad neplyšo kryžminiai. Tai sakykime, jeigu yra tik lūžis, tai kad ir lūžis atrodo žymiai baisiau, bet pati trauma įgyja kaip čia gydoma kaulas ir paprašiau ir greičiau negu nu, tada, kai nuplyšta kryžminiai. Nu, tada daugiau šansų dar jam ir sugrįžti į aikštę, ja. Nes šį sezoną tai galbūt... Gal net ir šį šio pabaigoj, pavyzdžiui, jeigu kryžminiai tikrai bus vietoj, tai... Mm.
Jo, kalbant dar, užstrigo tai, kad paminėjo, koks yra nepalankus pati ta aikštė, net nežinau, ne stadionas. Nu, aikštė. Taip, Hegelmanams, nes kiek suprantu, kiek čia jie net, kiek bet važiuotų, Andrius Gerla nėra laimėjęs. Taip. Ir gal čia irgi yra kažkokie niuansai, žinai. Ta, nors, iš tikrųjų, Hegelman žaidžia, nu, labai žaisdavo anksčiau, panašaus lygio aikštėje prie Nacionalinės futbolo akademijos. Dabar, kai pakeitė dangą, ne dabar, o tiksliau, kai pakeitė dangą, gal šiek tiek kitokia yra. Gal greitesnė, taip. O šiaip, Telšėjo, taip ta danga matyti irgi suteikia, besiginančiai komandai suteikia šiokių tokių privalumų. Nu ir sakyk, ką nori, bet čia nėra tik, kad Telšiams žiauriai sekasi, bet dirba Hebra, visi dirba dėl to rezultato, dėl tų vartų ir atakuojantys žaidėjai dirba gynyboje, žinai, nieks netinginiauja, visi gulasi po kamoliais, Marius Paukštė irgi, nors Karolis ten sakė, kad klysta karts nuo karto, bet nėra tos klaidos tokios tragiškos, arba bent jau kol kas už jas nenubaudžia jo. Tai. Bet atsimenat, praėjusią sezoną pradžioje irgi apie Paukštę kalbėjom. Tik apie kitą. Apie kitą. Tai aš laukiu ir kito Luko Paukštę. Bet kito Luko Paukštę. Jo, atsiprašau, bet kito Paukštę sugrįžimą. Įdomu, aš taip suprantu, kad Gustas Luka nukonkuravo, dėl to jis yra starto sudėti. Dabar kol kas turbūt taip. Bent jau niekas kitaip nepasakė, žinai, kad ten būtų traumuotas ir negalėtų dėl sveikatos problemų. Nu, registruojamas rungtynėm yra. Tai va, tai 0-0 rezultatas, kuris, manau, pakankamai dėsningas tos rungtynės. Nu, sakote, kad jie manai gal galėjo įmušti daugiau. Aš galvoju, daug apie tas rungtynės, šneki, tai to nes, rezultatą. Nes kai kas iš mūsų nusimano futbole ir aš vėl galiu pasidžiaugti, kad šeštame ture vienintelis iš mūsų visų 20 sprendimų, vienintelis 0-0 pataikiau aš. Beje, nedaug truko man iki tos 19 savo 3-2, kur buvo numatyta, aš jis pat, su trim įvarčiais pataikiau. Numačiau, kad Šiauliai laimės 3-2 prie Žalgirį. Nu, va, su trim įvarčiais. O gavosi, kad apie 3 įvarčius, tai numačiau, tik ne į tą, ne į tą pusę. Gerai, tai va, tai tiek, žinok. Gerai, toliau, Andros rungtynės suduva, ne suduva, Dainava banga. Marijampolė. Vakar turėjau pokalbį su Žydrūnu Lukošiūnu, tai pasisveikinau, sakau, nu ką, kaip čia visus skausminančio klubo vadovas. Jis, nu, ne taip pasakiau, dabar nežinau, kokį ten žodį pavartojau, bet sako, tai ką ten skausminančio, sako, turim pergalę rankose, sako, ir išleidžiam. Nu gerai, sakau, savaitę pavėlavau su tokiu pasisveikinimu, tai... Bet šiaip normalu, man atrodo, bet pagal tai, pagal pernykščio sezono scenarijus įvairių rungtynių, ypač tarp tų pačių svorio kategorijos varžovų, tai taip ir būdavo, kad nėra vienos dominuojančios komandos, nors gal banga, ne, vienu momentu pradėjo įveikti. Žaidimu nedominuodavo, tiesiog viską laimėdavo, ja, bet ir laimėdavo 1-0 dažniausiai. Bet dabar irgi čia tas lūžio momentas, žinai, tas antras įvartis Baftolovskio toks, realiai vartininko, aš įsivaizduoju, nu, kažkaip pametė, man atrodo, ten Bertašius tos vartus. Pamest nepametęs, bet tokios trajektorijos smūgį tu ten nu, gausi vieną per šimto, nes iš esmės ten daugiau ne vartininko, daugiau pats smūgis. Sakai, nu, aš tai vis tiek sakyčiau, kad nu, pagavo gal vartininką irgi užklupo tokius smūgį. Bet jis labai jau ten iš viršaus, nu, nežinau. Aišku, gal ten dabar, kai sakytų, tai žinai, vartininkas sakytų, turi, bet Bertašius šauklus, aukštas vartininkas. Ir ten sudėtinga buvo pasiekti tokią trajektoriją kamuolį. Man yra, lūžinis momentas yra trečias įvartis, kurio neįskaitė. Tai irgi... Rakičius, jo. Ir tu 3-0 padaryk ir aš jau sunkiai įsivaizduoju, kad banga sugrįžtų, nepaisant jų visų kovingumo ir panašiai. Ir vėl, va, čia tada tas klausimas, žinai, vizualiai ten irgi žiūrėjau, stabdžiau iš to vidurinės kameros. Nu, nepasakysi, ar jisai korpusų priekyje, taip. Vizualiai atrodo, kad truputį lyg ir arčiau, bet šitas vizualiai apgolingas dalykas. Ne, tu kamerą pasukva šitaip ir labai... Čia buvo varinės rungtynės. Varinės rungtynės. Tai, ir jo, nu, tik kad neparodė. Neparodė, tai visgi matyt... Tai čia būtent, čia jau akmenukas, ne glenas, bet biškai mažesnis akmenukas į režisieriaus daržą. Tai va, tai ir, žinai, dėl to rakėčiaus, tai aš vis galvoju, man sakė irgi Dainavos vadovai, kad treniruotėse jisai muša įvarčius. Muša įvarčius daro, kaip, ką ir turi daryti polėjas. Nu,
oficialiose rungtynėse, jam neina tas kamuolys į vartus. Ir aišku, jau pirmam kelnytais ėjo į vartus, bet tada Antonio Lara sugebėjo tokiu, nu tai irgi taip išlaukė meistriškai išlaikytą tokį, išvalė nuo linijos praktiškai tą kamuoliuką, ištraukė, nes taip tokį. Bet taip dar šalta kroviškai ištraukė, be panikos. Mos neprisiris prie. Tai va, tai, aišku, Sergejus Kuznecovas man regis po rungtynių sakė, kad būtent problema buvo, kad po to antro įvarčio pradėjo sėsti labai ir trauktis. Arba, arba pagalvojo, kad jau laimėta. Kai žaidė su Transinvestu, sumošė 2 per 15 minučių ir tokių kažkaip nesimatė minčių. Žinai, tiesiog gynėsi, darė savo darbą gynyboje Dinava, nes resursai, kaip suprantu, riboti buvo ir panašiai. Nu ir dar, ką man irgi taip nestelio dabar šaltiniai sakė, kad polėjo keitimas. Kai banga pamatė, kad į aikštę žengia Ignas Kružikas, sakė, iš karto Davidas Afonso pradėjo trinti rankomis, nes su Davaru, pasak Davido, tai daug daugiau problemų negu su Ignu polime, o kai Ignas polime, tai jiems atsirišo rankos ir... Tai irgi tas keitimas būna polėjo tokioje situacijoje, ne vien dėl polimo. Gal pagalvo, bus daugiau aukštų kamuolių, Ignas gali pakovoti ir prie nu ir taip, šį šviežių jėgų metę, nu tai pabėgti. Tai čia... Nu čia aš buvo jau po praleisto įvarčio. Praleisto, nu, tai... Ir jeigu Ignas būtų pataikęs į vartus viename epizode, matėte ten, kai pasigavo ir geras smūgis ėjo, tik tai, kad kamuolys nusileido ne vartų plotę, o greta. Aš dabar nemačiau, bet aš atsimenu, jis man atrodo su Žalgiriu turėjo, kur galėjo pakeisti situaciją. Tai dėl, ir tik tai pabaiga, ta rungtynė pabaiga tokia neaiškia, nes irgi atrodė, kad banga tikrai perima iniciatyvą ir po to pendelio įmušto, nu, galimai, aš įsivaizduoju, gal ir būtų galėję perspėti rezultatą, bet kai lieki dešimtiesią, tai tada belieka tik tai džiaugtis lygiosiams. Ne, banga ir taip yra didelis darbas nuo 0-2. Tik dabar atsiversiu. Comebackų čempionai. Ką ekspertai mums žadėjo? Taip, vienas ekspertas žadėjo 1-1, tai čia Naglis. Na, aš kažkodėl 1-0 Dainavai, tai 0-1-0-0. Praktiškai tai blogai. Lygios atspėjom čia. Gerai, važiuojam prie trečių rungtynių. Trečiose rungtynėse žaidė Sūduva ir... Transinvest Sūduva. Taip, galiu pradėti nuo komentatoriaus įspūdžių. Vietos. Taip. Naujo. Jau nepasitenkinimą jūs jau... Ne, ten, nu, žinai, aš tikrųjų pasitenkinimui nėra labai... Tu visą laiką pripratęs susidėti tribūnoje centrinėje už nugaros VIP-as, aplinkui VIP-iniai svečiai. Ten dabar ir Edgaras Jankauskas sėdėjo, ir Ervinas Kvitkauskas buvo, nu ir dar daug gausybė specialistų, su kuriais tu gali persimesti. Nebuvo savanorės merginos šalia. Ne, duot, o šį kartą... filmavimas, kaip jeigu pastebėjote, vyko iš priešingos ten bokštelis. Pusės. Taip, bokštelis. Vaizdas tai žymiai geresnis. Bokštelis, be abejo, jiems ten viskas geriau, tik nu, kol nėra lietaus ir stipraus vėjo, tai viskas tvarkoja. Vaizdas į tribūną, taip, labai gerai. Ateina komentatorius, ieško savo pozicijos ir mato, kad pozicija tokia, kaip žinot, prie pirties būna tokie staliukai įrengti. Nu, prie pirtis. Taip, prie pirtis. Ir dar taip, lašinuko buvo tik jūs papjaustyta. Ir vat, aš taip sėdžiu ir ten teisėjai šalia apšilinėje ir girdžiu, kad žvengė tenais kažką. Ir sako, tai kaip jums sako vieta? Aš pažiūrėjau, sakau, nu kaip, alaus ir šašlykų bet rūksta. Lygiai tą patį pagalvojam. Bet, nu, ir dar problema, kad iš tikrųjų sėdi monitorius taip, o aikštė čia. Tai realiai arba o taip visą laiką sėdi, arba jeigu nori išdurėti monitorių, tai nu, toks persikreipęs. Bet aš į monitorių nebežiūrėjau, stebėjau, kas vyksta aikštėje. Veiksmas be abejo šalia visas galivos. Ne... Ir Zotko momento nematė. Ir nemačiau, bet kas vyksta toliau nesimato. Nu, bet čia smulkmenos ir detalės, o pačios rungtynės. Bet tu buvai aikštės lygiai, niekur pakeltas. Taip, kaip čia mes sėdėme, tai jokių ten galimybių kažką išvelgti daugiau. Tai, ne, tai Sūduvos sakalai buvo visai šalia. Vis tiek geriau negu Nacionaliniai futbolo akademija, kur budeliai sėdė. Tai, ne, tai bet kas, kur tu gali matyti aikštę, yra geriau negu ten, kur taip. Tu nematai aikštės. Tai taip, čia nežinau, ar čia ilgama, nes ir patys Transinvest irgi klausė atstovai, tai kaip tau, ar tinka, nusakau, kad iš bėdos galima, bet norėtųsi kažkaip kitaip, kad būtų šiek tiek. Žiūrėjau, atlygis. Įvar kviečiamas. O kas klausė? Žydrius? Salvijus klausė. Žydrius prieš tai skambino klausė, ar įmanoma. Ir kaip, nu sakau, Panevėžy, pavyzdžiui, irgi pro gimnazijoje, tai iš vis
kablukas, tas mūsų, vadinkime, iš mašinos. Tai ten atsistojas būni, ar ne? Ne, tai ne, sėdi mašinoje. Aš tai atsistojas iš laukan. Ne, jeigu šilta, aš esu ten ir komentaras atsisėdęs lauke po Panevėžį. Bet aikštės iš Panevėžio to kabluko nedaug matosi, tik tai dalelė, o čia bent jau matai visą aikštę. Aš esu Jonavoj, va, taip komentavęs, kur irgi už tvoros. Iš kitos pusės, tai ten iš vis nieko tu nematai. Nu, tai, bet žinai, bet vis tiek esi, bent jau čia matai tą kažkiek, kiek spėjo pamatyti, transliacijos režisierius irgi ne visą galį, jis tenais nespėjo visko nufilmuoti, parodyti. Tai va tą kortelę devinto pražiausojame, pirmą, kur neteisingos išvados. Bet kalbant apie pačias rungtynes, tai visgi reikia pasakyti, man atrodo, kad Dovydas Lastauskas šį kartą laimėjo tą tokio strategų nekivaizdinę dvikovą. Visų pirma, pradėkime nuo to, kad atvykęs, pasižiūrėjęs į startinį protokolą, matau, kad nėra Živanovičiaus ir Baltrūno, kurie iki tol be keitimų žaidė. Živanovičius yra ant suolo, Baltrūno iš vis nėra. Matau Maksimą Pirogovą startiniam, prasideda rungtynės, aš jau čia, žinai, vardiju tas... Tai tikrai Pirogovas, taip kirčiuojas. Pirogovas gal. Nu. Ir aš išvardiju, aišku, kad Pirogovas ir po to jau prasideda, žiūriu. Kažkoks šviesia galvis jaunuolis, 88 laksto ir visai nepanašus mane į Pirogovą. Pirogovą. Taip, ir tada matau nulinį... Va, dar, kodėl gerai būt prie VIP'o ar tenais toj tribūnoj. Tau iš karto pasako, nulinis keitimas, žinai, tas nutiko, naujienas perdoda viską, o čia nedajėjo iki manęs, nei protokolas, nei naujienos. Palauk, tu kol kas turi autoritetą tik tarp Varo ir tarp Širvintų, bet po šios laidos aš galvoju, kad tau... Ne, bet Nagli, čia ar Evaldui, ar ne Evaldui, čia tokį dalyką turėtų kažkas įspėti. Nu, čia jau turėtų būti taip... Tai tu neturėjai protokolo? Neturėjau, ne. Aš vadovausi to Lietuvos futbolas kometo pagrindu. Šeimininkai turėtų, arba ketvirtas teisėjas. Neprieėjo iki manęs. Nu ką, teisėjų tai nerūpi, ar komentatorius ne, turi, ar ne. Paprastai, tai nu, kiek man tai pasikalbam, paprašau, nes aš žinau, kad jie... Ne, jeigu paprašai, tada taip. Tai, žodžiu, vėl grįžtant į to, kad Suduva po to jau Dovydas sakė, užsiminė, kad kilo daug problemų dėl netikėtų ir pačių rungtynių metų, ir prieš pat jas, ir tie keitimai, ir galiausiai matai, kad yra du vartininkai, keturi aikštė žaidėjai, iš jų vienas Živanovičius, kuris, matai, dėl tam tikrų problemų iš vis negali žaisti, yra trys keitimai. Zingertas, Emsis ir Dubickas, kuris šiaip yra gynėjas, bet pabaigoje į polimą išleido netgi. Tai man Dovydo Lastausko ten tokie įėjimai buvo stebinantis. Labiau, kad per pertrauką, po pirmo kėlinio lygi kova, abi komandos nieko įdomaus nedemonstruoja, buvo po porą tolimų smūgių, vienas Tankevičiaus bandymas toks rimtesnis, ten į kitą kota Sakura pykštelėjo. Ateina Dalius Matvėjevas, informuoja mane, kad suskaičiavo 236 žiūrovus. Nežinau, ar su mani... 236. Kažkodėl, ir sakė, informavau Romą Elsnerį, dabar lauksime rezultatų, dar Romas užrašė 230. Gerai, nes jis smulkino. Nu tai 240 reikia. Aš nežinau, kaip ten nutiko, aš sakiau, kad bus 350, bet ne. Bet ir mes, žinai, svarstam, nu tai gerai, kas čia, kas ką gali keis. Nu, pavyzdžiui, vat, nu, Burba toksai, neįtikina visiškai. Artiomas Fedorovas gynybo irgi žaidžia kairiajame, kas jam visiškai nebūdinga. Čia apie pirmą kėlinį kalbė. Ir mes kalbamės ir spėliojame, kaip bus toliau, kaip bus dėliojami keitimai, ką turėtų padaryti Dovydas Lastauskas, o jisai, kaip sakant, ant pykčio ekspertams daro visiškai priešingai. Antrą kėlinį keičia Roką Filipavičių, kuris kairėje tenais neblogai atrodė. Jisai irgi be pasiprašė keitimą. Taip, nu aš nežinojau, bet žinai, irgi nustebęs jaučiuosi. Matau antro viduryje, kaip Aivaras Emsis kyla. Nu, bet čia, žinai, čia labai daug keičia, jeigu pasiprašė keitimą, tai jis jau... Ir Linas Zingertas, nu, žinai, irgi eina žaisti šiaip į dešinę, nors jis yra kairė kojas ir turėtų kairėje žaisti. Mano galva. Paskui matau Emsis, sakau, nu čia irgi svarstau, kad tikriausiai keis Ugučiuk Vuoduendį, nes nu, polėja Nortūralu. Ne, jisai keičia Artiomą Fiodorovą ir eina dvigubina polimą ir tu galvoji, nu... Šakės, čia Dovydas Lastauskas šiandien perkaito. Visiškai jo imprima. Saulė perkaito. Ir saky, ką nori, bet tie jos sprendimai pasiteisino ir Oduenį įmuša įvartį po minutės. Po Zingerto perdėmo, beje. Ten beje, ne Zingertas, bet ten labai gerai sužaidė. Sužaidė. Burzilauskas pasijungė, irgi toks retas dalykas, bet nu, va čia vadovėlis tiesiog parodė, kad kai gynėjas nekrapšto nosės, žinai, ir nepasilieka, jis atliko perdėjimą ir, man atrodo, per antrą žmogų užbėgo ir jo buvo perdėmas Oduenį. Ir tada čia klausimas, žinai, Gustui Jarusevičiui, kuris buvo atsakingas už savo, nes jis buvo toj pozicijoje, jis turėjo bėgt paskui Tautvydą. Nu čia vėl, kažkas kažko nepadarė pas Transinvestą, šiaip viskas gerai ėjusi, ne, jie laikėsi ir turėjo progų.
mažytė klaidelė, dar smūgio metu Ohori irgi pakeitimo pasirodęs. Taip, irgi, nes ten tas smūgis nebuvo toks jau stiprus, greičiausiai Moskinas būtų paėmęs, nes jau griuvo į tą šoną. Nu, įvartis. Nepraėjo tenais nei minutės, vėl kažkoks atsikirtimas, vėl klaidelės gynyboje. Antras įvartis. Nu, čia kaip ir viskas. Transinvest jau plaukia, o Sūduva ant tokios bangos varo į pergalę. Ir kadangi dabar galvoju, žinai, Edgaras Jankauskas pasirinko šias rungtynes, nu, paskui gal spėjo ir į Ryterius. Tai jis buvo. Ir buvo, ne? Jis į Ryteriuose buvo ir, nu, ta prasme, ir dar iš kažkur kėlė nuotrauką, iš kažkurios. Tai... Ryteriuose, pala, Žalgiris Šiauliai gal, ar nebuvo Žalgiris Šiauliai? Buvo, ir Žalgiris Šiauliai, tai ir Ryteriai su Panevėžiu buvo, irgi buvo. Nu, va, bet tai dėl Transinvest aš kažkur girdėjau, kad, nu, jisai vis tiek, nu, žiūri į Žulpą, žiūri į Arlandą Jušką, tos gynėjus, kaip į to, kokį galimus kandidatus į nacionalinę rinktinę, tai aš manau, kad vat, šios rungtynės Erlandui nenusisekė, šiaip tokios kelios pozicinės klaidos buvo, kur praleido varžovą. Nu ir Artūras Žulpė irgi ten prie pirmo įvarčio, taip irgi nieko labai jau naudingo nepadarė. Tai taip Transinvest gynėjams nebuvo pati smagiausia ta atkarpa, o pabaiga, nu ten jau be šansų, 90. Čia, žinai, čia ne, tai... jau pabaigoje tu turi galvoti apie kitas rungtynės, o ne apie tai, jo, kad... Ir mačiau, kad ir Donatas Stancevičius visas toksai, žinai, išėjęs iš veido, nu, taip galvoju, Šiauliuose, nu, grinai charakteris ir toks bet, žinai, atkaklus, kas... atkaklus gynybinis darbas lėmė, kad Transinvest 3 taškus pasiėmė. Nors irgi galėjo būti ir su 0, ir su 0, ir su 1 tašku. Tik. Nu, ten realiau vienas. Vienas tai būtų. Bet žinai, kas man patiko iš Donato? Mm-hmm. Nu, ne tai, kad ten būtų, va, čia teisėjas mus baudė, ten ta, ką, dar ką, atėjo ir pasakė, kad mūsų žaidėjas mus, kaip čia, perfrazuosiu, galva perkaito. Nu. Aišku, ten prie jų viskas vyko, jis viską gerai matė. Mm. Tai, žinai, čia man iš pačių buvo neaišku, už ką ten ta raudona, nes atrodė, kad Zotko nustumė pražanga ir... Nu, jis ten buvo panašu į pražangą, bet tai. Ten ne už tą. Tai va, o jo, o šiaip Marijampolė Sūduva nusipelno tikrai komplimentų, nes po dviejų pralaimėjimų, tokių skaudžių pralaimėjimų, dabar vėl sudėtingoje situacijoje, bet parodė charakterį. Ir aš dabar galvoju, žinai, jeigu nori paskanduoti ir pasidaryti gerų rilsų po rungtynių, tai važiuok į Širvintas. Nes tenais ir Telšių Džiukas pasidarė gerų rilsų, dainuodamas ir šokdamas po pergalės. Dabar Sūduva girdėjau, kaip ošė ir ten dainavo. Ir Dalius Matvėjovas vėl galvą pakėlė ir sakė, kad būsim pirmi, žodžiu, čia jūs nieko nesuprantate. Tai va, tai sveikinu Sūduvą ir sveikinu Dovydą Lastauską. Nu, o Transinvest laukia labai šiandien, o rytoj, labai, labai rimtas. Taip. Bus įdomu. Taip, dar prieš Panevėžį Šiauliai buvo Šiauliai ir Žalgiris. Nu, viena komanda buvo gerokai stipresnė už kitą ir čia... Aš gal čia tik kitaip, nes 3-0 irgi pasižiūrėjau, kadangi nemačiau tų rungtynių, žiūrėjau įrašą. Aš žiūrėjau visas, tai... Bet žinok, nu, aš galvojau, kad Šiauliai prasčiau atrodys. Kai pamačiau, kas ginasi pas juos, tai Egidijus Vaitkūnas šiaip yra vidurio gynėjas, nu, iš labai didelio poreikio. Prasme, jau kai tu visiškai nebeturi ką, tai tada paėmė Egi, sakai, Egi gali, Egi sakys, nu, jeigu reikia, tai galiu. Ir vat, kai kiek reikia, jisai stengiasi, bet antras įvartis... Nu, čia realiai vat, yra, kai tu jau nebeturi tokio greičio, dar ta pozicija, dar nieks tavęs nepasaugojo. Žinai, galvoju, krašte, jeigu jis dar būtų pasaugotas, vis tiek vidurio gynėjai būtų perkirti. O dabar, nu... Jo, tai, sakykime, pirmam kėlinį Žalgiris buvo žymiai geresnė komanda. Antrą kėlinį atrodė, kad Šiauliai žaidybinė prasme perima iniciatyvą. Ir kažkas manęs užklausė, kaip vaizdas... Sakau, nu Šiauliai dabar turi iniciatyvą, bet, sako, progos ir tai pradedu galvoti. Nu, o Dovydaičio ta, pavyzdžiui, kur smūgiavo... Tokia, pirmam kelnį Naurio. Tai vat Naurio momentas. Momentas ir antram Dovydaičio. Antram Dovydaičio, ten, jeigu nežinau, ar Bupesu vis tiek ten blokavo šiek tiek tą smūgį, ar būtų ėjęs pamaišė, į vartininką. Taip, taip, bet taip, to antro pradžia man irgi pasirodė, kad Šiauliai perima iniciatyvą ir turi daugiau to kamulio kontrolės. Antras įvartis ir viskas. Ir visa iliuzija apie Šiaulių galimybės perimti iniciatyvą baigis. Žinai, tas 3-0 gal pagal žaidimą šiek tiek per didelis rezultatas, bet Žalgiris pergalės tai nusipelnė mano galvą. Ir šiaip ir vėl kalbam apie Čiburiną ir leidžia Hodžičių.
tokį kaip ištraukė. Nu, bet išskyrus tą įvartį, ar tu dar matėjai jį veiksmę? Įvartis. Taip. Nu, tai bet čia žinai, čia... Bet ten Kristupas Kiršys irgi taip nesėkmingai čia taip pat, tą nugarą kai... paliko truputėlį. Čia nes... taip pat kaip apie Devensą šiemet irgi. O, Devensą Transinvestas turi. Nu, jis jau turi tris įvarčius, bet šiaip jo sezono pradžia, nu, pagal žaidimą, tai nu, labai silpna pradžia yra. Bet turi tris įvarčius. O Hodžičius turi jau du įvarčius. Ir, ja, bet tai jeigu taip, žinai, vienas lėtimas per kėlinį ir vienas įvartis, manau, užsimerkęs čia būrinas įmažytą variantą. Dar turi vieną neįskaitytą, mano to Hodžičius. Okay. Bet šiaip džiugina, vėl Paulius Golubickas vėl asistas ir šiaip gražių epizodų buvo. Tai gerai juda. Smagiai, jo. Kadangi, vat, klausė, kiek aš mačiau Kauno Žalgirio kontrolinių, tai taip vienarės, o štai Vilnių Žalgirio kokias mačiau 4-5 ir aš prieš tas kontrolinės, mes visi kažkaip galvojame, kad bent jau aš taip tokia sudariu įspūdį, kad nurašom Vilnių Žalgirį, nes tenais to žaidėjų permainos, išeina Novikovas, ten tie išeina, ten tie atsiliepimai, bet tu matai kontrolinėse, kaip kombinuoja tarpusavyje Golubickas, Matulevičius ir Verbickas, ir dar Kendišas iš gynybos, pavyzdžiui, labai, nu, labai protingas žaidėjas. Blemba, jie tie tokie aištės matymas, žaidimo skaitimas, tie perdėjimai, ne šiaip bet kur. Pirmas įvartis, pažiūrėk, Kendišo, koks taip, Golubickas perdėjimas. Bet ta, iš tų kontrolinių man Kendišas vat, tokio žaidėjo super gero žaidėjo įspūdį paliko, kai žaidė atramoj. Bet o kai gynėjo, tai... Irgi gerai žaidė, bet jau tada negali sakyti, kad labai geras žaidės. Jo, jam bus momentų, kai jam pritrūks greičių realaus, kaip Egidijui pritrūko. Tai ir tam pačiam Kendišui. Ir Kendišą su... pagavo Hegelmanai. Hegelmanai, taip. Bet tu čia irgi matyti patirtis, kai pradės pasaugoti. Nu, supranta jo trūkumus visi, bet taip. Kaip jisai puikiai pradeda polimą organizuoti ir, nu, aš vis, žinai, irgi girdėdavau, kaip Žalgirio fanai, jie analizuoja savo ir sako, kad, žinai, mes žaidžiam be kraštų praktiškai, be krašto saugų. Be tų vingerių. Be vingerių, taip. Mm. Ir dabar, nu, visiškai, ta prasme, yra Karašima ir trys aplinkui dar sukasi tokios, jie neturi savo tokių pozicijų, nei Matulevičius, nei Verbickas, Verbickas su Golubicku ypač. Juda vidurėje aikštėje ir tos, va, tas kombinacinis futbolas, jau tu matydavai užuomasgas ir per pirmus 5 turus, bet kažkur momentai būdavo, kai sugriūdavo Žalgiris. Nu, ta prasme, atsirasdavo antram kelniai. Tai žinai, vat, ką aš dabar antro pradžioj pagalvau, kad vėl kodėl Žalgiris atiduoda iniciatyvą prie 1-0. Tai vat, kai supaudžiu su Sūduva, su Kegelmanais, jie buvo už tai nubausti, tai Šiauliai nenubaudė, antras įvartis realiai ir Keršio raudona kortelė ir užbaigė tą visą reikalą. Nu, o ką sakė apie tuos maišymusius, tai kur uždirbo Golubickas Keršio kortelę? Krašte kažkur, jau. Kur ten... Klausimas, kad ten Keršys veikia, aišku, bet jisai ten grįžinėjo po standarto, žinai. Taip, ten gavosi taip žaidiminį situaciją. Bet... Nes ten ne jo vieta buvo, jis turėjo būti, jeigu grįžo, tai turėjo grįžti į aikštės vidurį. Bet aš galvoju, blogiausias Žalgirio rungtynės buvo Kaunės, Dariaus ir Girėnų stadione, nes ten tiesiog veja tokia buvo. Nors laimėjo tas rungtynės. Bet ten tu net po kamerio nepakontroliuosi. Na, kai būna kartais, kai abi komandos nusipelno laimėti, tai abiejų Žalgirių dvikova buvo, kur abi nusipelnė pralaimėti. Ja, o dėl Šiaulių, tai jeigu mes turėtume inside informaciją iš jų met kabineto, tai tikrai būtų įdomu išgirsti. Kas yra su tai žaidėjais, ta prasme, kiek realiai žaidėjų yra iškritę dėl traumų ir kiek dar jie tas traumas gydysis, nes dabar, pavyzdžiui, Olbergis, aš nemačiau jokios informacijos, kas jam nutiko. Bandysim trečiadienį nuvažiuoti iki Saulės miesto, gal pasibrausim į mediciną. Jeigu kažkas nepamatys, ne. Telefoną kokį tenai įsimeskite, žinai, kad transliuokite, nes man tas Kuklys kiek jau porą turų sėdė, yra paraiškoje, yra, bet nežaidžia. Ja, užtat Kuklio sūnus buvo pripažintas geriausių Šiaulių komandos, kuri laimėjo turnyrą. Latvijos Miela, idėjų. Malonu. O kadangi aš Kuklį traukęs Mantą, ne jūsų. Nenoriu. Jį traukęs į savo My 11 Team Fantasy 11-uką, tai aš jau antrą turą iš eilės iš jo gaunu lygų nulį. Tai... Aš tai kažkuriam turė taip nusivyliau, kad nu, labai nesėkmingų turų, kad dabar du turus nekeičiau žaidėjų. Nu ir... Savo, aš taip prisipažinsiu, kad Hodžičių įtraukiau šitam turė. Bravo, atrodo, kaip bravo. Aš ten... Bravo. Bet dabar pas mane nuo pat pradžiųgi likęs Dubra yra kapitono, tai šis ir vartas Černiauskas. Pagaliau. Gerai. Iššovė. Nu ir ką, ir tikriausiai paskutinės centrinės rungtynės jau nemažai kalbėjom, bet... Tai bandom įtilpti 5 minutes, nes turėsim skambutį. Ar galima dar akliniau gintis? Ta prasme, dar galvoju, ar aš mačiau, kad A lygos komanda taip akivaizdžiai atsimušinėtų ir atsispardytų. Nors
Gino Letieri, šiaip jau po rungtynių jisai bandė įrodyti, kad ir kūrė, jo, čia mes ir atakavom, ir 2-3 turėjom kažką. Anas, ne, nu jie per trejas rungtynės 22 turėjo, tai ir per šias Ne, nu jie, žiūrėk, įmušė vieną įvartį ir pradžioje įmušė įvartį, kurio neužskaitė. Taip, du įvarčius tai įmušė, kad jisai. Bet jisai turėjo meni, kad ne, tai pradžioje dominavome, o pabaigoje kovėmės. Ir kada panevežys įmušė įvartį, jie tikrai nusipelnė pirmauti. Taip, taip, bet pasakyti, žinai, kad mes ir likę dešimties ir gynybinėm tam savo futbole bandėme atakuoti, nu kur tu, nu šiandien tos mūtės tu be polėjo žaidi, tu realiai tas atakavimas, tai pabando tenais, nu kai jau užsikabino, kelis kartus taip priejo ir buvo netgi smūgis pabaigoj link vartų, ar ten, nu nepataikė vartus, man atrodo, bet smūgiavo Samoa, bet šiaip tai buvo akivaizdi intencija nepulti, o tiesiog taigi, gintis visais įmanomais šikru, būdais. Taip. Privertė tos rungtynės, kur aplinkybės privertė, kai turi rezultatą nori, o labai reikėjo to, abiem komandom labai reikėjo. Nu, nes čia buvo trenerio išlikimo rungtynės. A man būtų Džino atleistas, jeigu pažaimėjo? Aš galvoju, panašu, gali būti, tai dar, dabar žais, beje, Šiauliuose ir žais, panežiais. Tai dar vienas, ne, bet čia bus ant dirbtinės dangos. Bet bus, čia dar vienos išlikimo rungtynės. A galvoju, kad ir Mindaugo Čiapo kėdė taip aš galvoju, gal, karšta. Gal aš klystu, bet aš galvoju, kad dar yra, žinai, būna dar ir pačio trenerio sprendimai, sakykime, kartais gali Nes būti. Nes iš Ryterių tai aš pasikartosiu, jis pats pasitraukė po pralaimėjimo Žalgiriui 0-7. Bet čia dar nėra sezono pabaiga, čia dar tik tai pirmo rato vidurys, nu gerai, bus jau pabaiga rato, kai sužais. Ir čia yra dar skirtumas tas, kad, nu tu supranti, kad būry žaidėjų sugrįž, kurie, nu, Net ir tada treneriui teks mažiau įdėti darbo, nes patys žaidėjai bus geresni negu, sakykime, negu dabar yra. Jo, bet vis tiek fonas yra toks, kad slegia, tos vietas slegia tų taškų neturėjimas ir tas sunkus rinkimas ir dabar vėl sunkios rungtynės, nu, pažiūrėsime. Šiaip aš tai nenorėčiau, kad dar po savaitės reikėtų kitą akmenį vežtis kitų vardų. Aš vis tokiais atvejais, va dabar, kai Gleną paleido, aš vėl galvoju, kai buvo prognozės, du treneriai per sezoną pasikeis. Ką čia taip suprognozavo? Ne, ne, bet tai žiūrėkit, mes dar, aišku, turėtume, nu mes nejaučiame paties trenerio to, žinai, taip, kiek jis yra išsekęs, išdegęs, nes nu, čia vis tiek yra alinantis darbas, kai Tu nori, tu jauti, kad ta komanda gali žaisti, bet nežaidžia. Mindaugas užsibinęs ir pernai buvo dar beje prieš tą gilę duobę. Apie lagaminą? Apie lagaminą, jo sakė, visą laiką yra. Jo. Tai va, tai, nu bet ką, Panevėžys išspaudė maksimumą iš to savo įvarčio. Dabar sakė, kad laukia pratau, pergalių serijos. Tu pažiūrėkim, taip, Šiauliai ir Žalgiris. Tai jeigu čia bus pergalių serija, tai tada Rokui teks luktel truputį. Tada Rokas gali su Šiauliu susitikinėti, pradėti mėgsti kontaktus ir ieškoti. Restoraną vaikščiai, ne? Nu ką, Rokas, lietuviška komanda. Bet būtų įdomu, jeigu dabar Šiauliuos Roką pamatytų su Šiaulių vadovais. ir visai linksmas išeina iš susitikimo ir toks. Tai va, tai tiek matyta, ne? Nu gerai. O galiu reklamą dabar, ar jūs norite dabar kažką? Perskaityk reklamą ir po to mes skambinsim jaunam žaidėjui. Jaunam žaidėjui. Tai tada aš vadę elektriką reklamą, o paskui jau Šarpą. Tai gal pasidžiaukim dabar Šarpą. Tai pasidžiaukim paskui, Šarpą. Aš šiandien savo akim mačiau ir girdėjau, kaip veikia šis nuostabus Šarp siurblys, taip, ir pagalvojau, kad reikėtų jį įveiklinti dažniau. Gal netgi... Nu, pabandyk, Naglį, parodi, kaip jis veikia. Nu, brrr, brrr. Jo, tikrai veikia, dūzgia, tai va, tai Šarpas mus maloniai remia iš naujo, grįžo pas mus ir tikiuosi praturtins mūsų būti savo nuostabiais įnagiais, ką ne? Taip. Būtinė technika. Taip, o dabar skambinsim Ernestui Gudelevičiui. Jis pristatykit. Jaunas bičias, kuris turėjo kosminę savaitę, kuris sugebėjo įmušti du įvarčius į Prancūzijos U19 rinktinės vartus ir po to su savo amžiaus, tai irgi iki 19-mečių Fiorentinos ekipa sugebėjo tapti Italijos Primaveros taurės laimėtoju. Tai laimėjo taurę. Laimėjo. Nes kažkur aš dar skaičiau, lyg tai tik į finalą pateko. Tai jau, o to jau sveikinos. Tai nieko ten įsijungsi. Andrius Markevičius, Bivano vadovas, daug gražių žodžių skyrė Ernestui. Ir suprantu, kad
stipriai prisidėjo, kad Ernestas patektų būtent į Italijoje į Fiorentiną. Klausau. Labas, Ernestai. Labą, labą. Nu, čia mes trysia kartu su Evaldu ir Nagliu ir norim pati pakalbinti kaip fantastiškiausios savaitės turėtoje. Turbūt sunku net susapnuoti, kad per vieną savaitę sugebė įmušti du įvarčius į Prancūzijos vartus ir po to dar su klubu laimi taurę. Nu, tai buvo labai, labai gera savaitė. Daug, daug, daug šventimo, daug, daug visokių. Ir, nu, ir prieš Prancūzus buvo labai gera diena ir sėkminga, po to grįžus į Italiją buvo labai, labai. Nu, pradžius pirmos rungtynės nebuvo tik grįžus labai sėkmingus, bet po to tas laimėjimas tai buvo labai, labai sėkmingas. Tai nuo to ir pradėkim nuo finalo, kadangi mes čia Lietuvoje iš esmės žinom tik rezultatą, kaip viskas tau pačiam atrodė. Galim pradėti nuo to finalo ryto, vis tiek turbūt nėra tai daug finalų buvę tavo karjeroj. Tai ne, aišku, buvo vienas iš tokių didžiausių rungtynių ir stadionas palyginus seriją. Ir žmonių visai nemažai buvo palyginus, tai rytas tai buvo paprastas, buvo, kad tiesiog bazėj pavalgėm pietus, tada važiavom į Boloniją ir ten buvo toks kaip ir poilsis viešbutį ir tada vakarėjau rungtynės. Kaip pačios rungtynės klostės? Rungtynės tai buvo ir mes labai daug šiai palyginus progų turėjom ir pati Torino komanda labai nemažai progų turėjo, bet niekas neįsimušė. O tada pratesimas buvo toks abiejų komandų toks saugumas, toks rezultatų išlaikymas jau. Labai daug nebuvo tokios rizikos ir jau žinom, kad tiesiog bus 11 metrų baudiniai ir toks buvo toks labiau saugus žaidimas. O tavęs nėra tarptų, kur treneris pasitikėtų, kad gal galėtų mušti? Aš buvau šeštas, kuris būtų jas mušti pendelį. Tai trūko to baudinio, ar vis tiek po to penkto įmušto apėmė tokia euforija, kad apie tai net negalvojai? Nu, jau kažkaip nelabai jau. Tiesiog jau laimėjom, tai laimėjom. Labai daug apie tą pendelį nelabai ir galvojau. Kaip tau asmeniškai sekės tos rungtynės? Nu, aš išėjau ten 80 kažkur. Pradžiui pirmas minutės gal buvo tokios įsivažiavimo. Bet po to, nežinau, visai neblogai tikrai. Buvo tokių ir gerų momentų, buvo pora ir klaidų, bet tokios jų rungtynės, kad tiesiog jau žaidėjau, kai bus, tai bus. Bet jei užsiminiai, kad per pratesimą daugiau komandos gynės, tai priekinės linijos žaidėjai nuo to nėra tikrai lengviau? Nu, aš buvau toksai kaip vos neatraminis. Nebuvau ten labai toks daug atakuojantis. Aha, giliau pastatė. Ar čia Italijoje įprasta tavo pozicija? Nu, aš toks nesu populėjų kaip rinktinį žaidžiu, bet mes dažniausiai žaidžiam dviejais vidurio saugais. Tai vienas iš dviejų. Tokiais kaip atraminiais, ar ne? Jo, tokių kaip aštuntų. Mhm. Nu gerai, dabar grįžkim prie rinktinės, kur stato Reinholdas Briu aukščiau ir rungtynės su Prancūzija 3 minutė 1-0, 6 minutė 2-0. Kas ten tokio įvyko? Nu, kaip ir treneris sakė prieš rungtynės, kad daug šansų, kad tie prancūzai išeis tokie labai atsipalaidavę vis tiek, kad jie, vis tiek jau jie pateko, ilgos tiesiog sužaisim ir sužaisim, o mes tokie išėjom, kurie tikrai norėjom laimėti ir taip gavosi, kad pagavom tokius kaip nepasiruošusius per tas va, pirmas 10 minučių 15 ir įsimušėm du įvarčius ir tada jau buvo, nu dar ir turėjom tikrai tų progų, nes šiaip ir antram kelniai labai daug prancūzų, jie tokie matės, kad kažkaip neritme daug klaidų palyginus darė, nu, bet vis tiek matosi, kad jie labai aukšto lygio, bet tikrai nemažai klaidų darė ir turėjom dar tų progų kažkiek, ne tokių 100%, bet tikrai galėjom susikurti, bet taip gavosi, kad po to laikėm rezultatą ir išlaikėm ir gavosi, kad laimėjom 2-0. O kas yra su, vat, žiūrint iš tavo taško, kas yra su šita rinktine
ne taip, kad jis sugeba, nu aš ironizuoju ne taip, kad jis sugeba prasibrauti ir į elitinį kvalifikacijos etapą ir gerai sužaist su belgais, nors ir pralaimėjo ir nugalėt prancūzus. Kuo ta jūsų šita karta, kuo ji yra išskirtinė? Nu, šiaip ta karta, aš šiais tokie šie metai, manau, bet šiaip mūsų karta prieš tai nuo U15 pažiūrėjus, tai tikrai nebuvom mes labai sėkmingai, pasėkmingų ten rungtynių, ką turėjom, U17 rankinės, tai irgi labai nesėkmingas buvo. Bet šiais metais ir, nežinau, gal treneris visai daug pakeitė, kad tokio kaip ir pasitikėjimo labai daug davė, kad, nežinau, šiaip, tai šie metai tokie buvo labai sėkmingai surinkti, nes buvo daug šansų, kad galėjom ir net į tą patį Europos čempionatą patekti su tokiom trejom rinktinėm, kur nelabai ir daug šansų, kad daug kartų žaisi iš tokią rinktinę, kaip Olandai, Belgai ir Prancūzai. O kai, su kokiom nuotaikom jūs vykot į patį turnyrą? Nes, nu, pripažinkim, čia Lietuvoje daugelis mąstė, kad grįšit su nuliu tašku. Nu, čia, jo, aš manau, taip daug kas galvoja ir visada taip galvos, kai žaidė prieš tokias rinktinės. Bet šiaip mes žaidėm, važiavom į stovyklą, tai tiesiog su tokiu, nežinau, ir pasiteikėjimu, bet žaisiu tiesiog, kad pasivostinę taip, kad pasimėgaut prieš tokio aukšto lygio žaidėjus ir žiūrėt, kokiam lygiai mes patys esam. Ir ne tai, kad ten reikia bijoti, ten kažkas tokio, bet žiūrėt, kokiam pačiam lygiai ir žiūrėt, kaip bus. Ir ką pamatėt, kokio lygio esat? Nu, pavyzdžiui, prieš valandus mes pradėjom visai gerai, bet tada pasidarėm 2-3 klaidas žaidžiant nuo vartų ir tiesiog ją irgi aukšto lygį ir mumis nubaudė. Bet manau, kad tikrai galima žaisti prieš tos pačius olandus ir belgus ir prancūzus. Nu, aišku, ten tie lygiai skiriasi, gal labiau jie individualiai tikrai stipresni. Bet futbolas tai yra komandiškas žaidimas, tai manau, kaip komanda, tai gali tikrai kovoti ir netgi va laimėti, kaip nutiko prieš prancūzus. Galim sakyti, kad pamokų gerų davė šitas turnyras ir pasitikėjimo ateičiai? Tikrai, tikrai daug davė. Mhm. Grįžkime, Ernestai, dar šiek tiek atgal, kaip tu iš Lietuvos išvykai į Italiją. Tu buvai B1 žaidėjas, ar ne? Taip, B1. Taip. Prisimink tą karjeros etapą, kai buvai Kaune, žaidėjai už B1 ir atsirado galimybė išvykti į Italiją. Tai visų pirma, nu dar ir NFA žaidžiau ten 3-4 metus. O tai galim nuo to ir pradėkim tada. Mhm. Ten žaidžiau ir tikrai daug pamokų gavau. Labai gerų. Tada ten buvo taip, kad užsidarė tą akademiją ir atsirado B1. Aš ir ten likau ten 2 metus, tikrai irgi aukšto lygio, labai daug treneriai buvo. Ir tada prieš išvykstant į Italiją, aš tos metus labai daug peržiūrų, nu, daug peržiūrų važiavau ten. Visokius labai Italijos didelius klubus. Ir taip gausiu, kad tą vasarą gavau pasiūlymą ir išvykau į Fiorentiną. O kodėl Italija? Čia kažkoks agentas su Italijos jaunimo akademijomis dirba? Nu, ir agentas, ir aš turėjau trenerį, kuris italas ir turėjo daug nemažai pažinčių ir tikrai daug padėjo ir daug peržiūrų gavau. Mhm. Aš irgi labai daug padėjo tobulėti. O tai kaip tu įsivaizduoji, kodėl tave vežiojo po tas peržiūras? Tu čia elitiniai lygoje labai stiprus buvai. Kokioj pozicijoje tuo metu žaidėjai? Populiai irgi žaidžiau visada. Ir mušiai daug įvarčių? Nu, nebuvo taip, kad labai daug mušiau įvarčių. Nu, normaliai visai, bet nežinau, tiesiog kažkaip taip kvietė ir pakvietė. Mhm. Iš elitinės lygos išvyksti į visai kito mentaliteto šalį, visiškai kitokią kultūrą. Kaip vaikui ten neprapulti? Kiek buvo metų beje tau? 16, man. Nu vat, kaip 16-mečiui vaikui neprapulti patekusi visiškai nenamų sąlygas? Nu, palyginus pirmi, nežinau, 5-6 mėnesiai, tai buvo labai sunkus
Ir nes tiesiog ten italai labai angliškai nėra taip, kad labai gerai šnekėtų. Tai buvo pirmi 6 mėnesiai labai sunkus, nes ir nueini į treniruotės, ten labiau viskas tiek itališkai. Ten kas kažkiek ten draugų kokią paklausė, ką ten sakė, taip toliau, ten iš tau išverčia, bet vis tiek. Tada būdavo taip, kad ten 5-6 kartus į savaitę eidavai pas mokytą mokintis italų, kad tau kuo taip greičiau ir lengviau suprastum, tiesiog, kad įsivažiuotum tą italų gyvenimą, kuo greičiau ir kuo geriau. Tai po to, nežinau, po naujų metų jau ir kažkiek ir pradėjau šnekėti itališkai, suprasdavau, ten trenerio kažko paklausdavau, lengviau būdavo ir taip įsivažiavau. Bet šiaip pirmis 6 mėnesiai labai sunkus buvo. O labai didelis skirtumas aikštėje, tarkim, tai, ką tu čia žaidėjai kokiam U16, ne, elitiniai lygoje, ar U17, nežinau, kurioj, ir išvyksti ten, kur divizionais turbūt ten tie čempionatai vyksta, ar... Jo, kai mes dar žaidėm U17 pirmais metais, tai jo, buvo 2 divizionai. Tai jo, tikrai buvo didelis skirtumas ir kokybės, ir visko, ir intensyvumo, labai daug buvo. Bet nežinau, pripratau ir dabar viskas kaip ir gerai. Nesi, neiškrenti iš konteksto? Ne, tikrai ne. Nu, viskas gerai. Pažiūrim į ateitį, vis tiek dabar jau tas amžius, kai pereidinėji iš vaikų į suaugusius, ką pats galvoji, ko pats tikies, ko norėtum? Nu, tai pirmas dalykas, tai pratęs kontraktą su Fiorentina ir tada, nežinau, bandytis kabintis pravi su pirmą į pirmą komandą, o tada jau žiūrėt, nežinau, gal ir ant kokio launo išvažiuoti į, nežinau, seriją B, kokią komandą, kur gauni daug žaisti ir pradėt po biškį jau į vyrų futbolą. Užkrečia Gvido Gineičio pavyzdys, ar ne? Taip, visada. Ir su juo turiu gerą ryšį palyginus, tai irgi būna, kad pabendraujam kažkiek. Supratau. Viskas. Ačiū tau, Ernestai. Sėkmės. Ja, nu, iki. Viso malonu. Šiaip daug yra lietuvių išvykusių į Italiją ir dažniausiai girdim apie juos, kai jie grįžta iš tos Italijos, taip netriumfo žingsnių. Va čia noris tikėti, kad Ernestui pavyks susikabinti. Ir ką aš irgi čia šiek tiek pasiskaičiau apie jį, tai didžiulis jo, galbūt ir pranašumas yra, kad jau 16 metų jis gavo profesionalo kontraktą, žinai, atvyko ne šiaip kaip jaunas tenais. Čia labai stipriai keičia situacija. Ir čia klubo požiūris yra visai kitoks. Jau klubas įsipareigoja mokėti pinigus ir rūpintis juo, ir čia nėra taip, kad tiesiog paėmiau, pažiūrėjau, palaikiau. Kaip 100 vaikų atsiveži, vieną sužais, jau gerai. Mm. Tai va, tai labai noris irgi, aišku, va, paminėjai Gvidą Gineitį, tai čia irgi tokia savaitės žinia buvo, kad tik tai grįžęs iš rinktinės, ane, atrodo viskas super, okei, okay, klube jau įsitvirtino startinėje sudėtyje, žaidžia daug, gauna daug minučių, bats treniruotėje traumą. Dar aišku, nu dabar klausimas yra, kiek ta trauma rimta. Nu, bet... kalbam apie, galvoju, kryžminė vienas ar ne? Ne, 5-6 savaitės. Tai va, tai jo, pati pradžia buvo labai atrodė, kad artificial, ACL buvo parašyta. Aš galvoju, ar čia kažkas iš kažkuriam podcast'e sakė, ar neatsimenu, kur šitą informaciją. Nu, aš šiandien pats bandysiu Gvidui paskambinti. Tai... Gal surteku kažką nu, aš tikiu, paveiks. Nu, esam susitarę. Tai va, aišku, dabar irgi Gvidui matyt nuotaikos ne pačios geriausios, bet jeigu pavyko išvengti tos nu, kiek aš dabar su juo dramatiškos kiek traumos. Kiek su juo tai... bendravau, tai nepasakysi, kai čia dabar jau yra kažkoks labai... Bet realiai tiek sezonas jau tas pasibaigė tas serija A, nes vargu, ar po tokios traumos suspėsi dar sugrįžti. Na, žiūrėk, čia yra toks futbolo gyvenimas. Jisai iš dalies gavo šansą žaisti pagrindinį dėl kito žaidėjo traumos. Nu, tai... ar ten... gal netgi buvo perėjimas kažkoks irgi. Tai čia, nu, tiesiog yra. Svarbu, kad, na, jo pirma informacija buvo gal net baisesnė, gal taip atrodė, negu lyg tai po to patiksinimas informacijos, kad ten gal rimtos, gal ir nereiks intervencijos.
Taip, o darbė su akmeniu ryšys, Ernestas Gudelevičius iš naujosios akmenės. Taip. Netgi meras, beje, Mitrofanas irgi džiaugiasi. Seka jo pasiekimais ir mačiau, kad idėjas buvo... Aš dabar, kaip pasakėjai, mačiau, kad yra Įstagriciutė tą patį irgi ten, juk irgi akmeniškai yra, tai aha, irgi pasidžiaugiu. Žiūrėkit, mes, kad nepabėgtume toli, mes dar netlikom pareigos, neužpildėme rezultatų. Karolis Tretiekas yra užpildęs rezultatus ir jau nuspėjęs visas baigtis, tai mums reikia dar Taip, ir dar išrinkti My 11 trejetuką praėjusio turo, tai galim dabar greitai susakyti, nes nu, trejetuką renkam. Trejetuką išrenkam greituoju būdu. Kiekvienas po vieną. Siūlykime, aš pavyzdžiui... Aš tai Paulių Golubicką įbėgo į priekį. Ir čia net, sakyčiau... Kaip Giedrius Matulevičius laimėjo pirmo mėnesio, tai pagal tai, kaip Paulius dar, sakykime, liko tam antrame plane, tai tokį, ką jis atsineš iš kovo, tai šiai dienai, man atrodo, vienas rimtesnių pretendentų į balandžio MVP titulo lygoje. Gerai, dabar priminkite dar, dar mums reikia dviejų žaidėjų. Kas ten mušė įvačius? Bet taip daugiau kaip po vieną, man atrodo, nieks nemušė. Gerai, einam per... Ai, iš Žalgirio, Petkovičius po keitimo pasirodęs per trumpą laiką. Duodam Petkovičiui, tada trečią reikia ne iš Žalgirio kažką išrinkti, žinokit, nes jau nebesupras. Sunku bus kažką išrinkti ne iš Žalgirio. Pateisim bet... patį ant žalgiriškiausio podcasto. Nu tai kad čia du ir taip. Aš tai Dovydą Lastauską išrinkčiau, bet mes neturim tokios sąlygos. O žiūrėk, o pavyzdžiui, aišku, Vytautą Černiauską... Arba Mariu Paukštė, nu čia irgi klausimas, aišku, Vytos Černiauskas, bet kai matai, kaip ten gynėjai gulasi ant kamolių, tai čia visada galima vėl išrinkti visą gynybą. Virpstai visokia. Virpstai skersiniai. Bet ir Černiauskas irgi gerai, gerai, žiūrim. Marijampolės Sūduvos komanda tokia irgi, žinai... Visi vienodė, ne? Jo, panašus visi ten, aišku, gali kažką išskirti ten, bet... Sakau, ten Dovydas Lastauskas, man regis, buvo didžiausia, ryškiausia žvaigždė. Iš bangos kambekininkai Dovydas Norvilas uždirbo pendelį, įmušė įvartį. Arba Renatas Banevičius atsidarė po kiek ten metų trukusios pauzės. Atsidarė ir perdėjimą dar. Ir dar perdėjimą. Tokį ant lėkštutės. Tai, gerai, Banevičius. Ir Banevičius. Ok, išrinkome. Ne ar Banevičius, o ir Banevičius. Ir Banevičius. Gerbėmėjai, dabar 10 rungtynių per artimiausias 5 dienas. Jau šiandien startuoja turas. Taip, šiandien Hegelmanai Dainava. Abi komandos bando prisiminti pergalės skonį. Nespėjo tikriausiai užmiršti, bet Karolis duoda rezultatą 1-2. Aš 2-0. Tu 2-0 duodi Hegelmanus, ne? O Karolis kažkodėl mano, kad Dainava nušluos Hegelmanus. Aš 1-0 Hegelmanai. 1-0 Hegelmanai, o aš 1-1 standartas. Taip. Trečiadienis bus iš vis beprotiška diena futbolo mėgėjams, 4 transliacijos, banga Sūduva prasideda. Banga Sūduva. Sakė Daudas, važiuojam pas bangą, tenais lengva nebūna. Taip, kad, ne, važiuojam į bangą. Tai va, kad, banga. Kaip ta banga. Nu gerai, 0-2. 0-2. Nu tu taip dabar šaudysi, 2-0, 0-2, 2-0, 0-2. 0-0 irgi saugiai renkasi Karolis variantą. Mhm. Nagli, ką jūs? Banga Sūduva. Tu dabar, o tu šaudysi 1-0, ne? Tai tada 1-1 turiu šaudyti. Gerai, renkamės, 1-1. Šiauliai Panevėžys. Galima sakyti, kad centrinė turo dvikova, tik kad tenangi tokios nėra, tai... 1-1. Užimdė. Karolis nešauna, nes jisai tik iš Panevėžio pergalę, o negali taip, kad mažai. Jis nešauna. Gerai. Jeigu Kačiarava nežais, tai daugiau šansų turi Panevėžys laimėti, kaip suprantate. Einam per toliau. Gerai, taip, Šiaulis Panevėžys, aš duodu 2-1 Šiaulių pergalę, per negaliu laimi Šiauliai. Jūs toliau? 0-2. 0-2, saugiai. Kauno Žalgiris, Džiugas, dar vieno trenerio debiutas, Donatui Vencevičiui. Gerai, viskas. Užbaigė Nerius Mačiulis Džiugos pasaką ar neužbaigė? Užbaigė, 2-0. 2-0, sako ir Karolis, labai gerai. Ką sako jūs? 1-0. 1-0. O aš manau, kad 0-0. Jeigu čia atspėsi pusantro taško. Žalgiris Transinvest, Vilniaus apskrities derbis. Nu čia leisiu savo pasakyti, kad Karolis mato 2-0, aš matau 3-1 Žalgirio pergalę. Nu tai aš 3-0 rašau. 3-0. Aš 1-1. Bak, 1-1. Nu gerai, nėra kada mažiau. Jeigu atspėsi pusantro taško. Neatspės. Aštuntas turas šeštadienis sekmadienis, ne? Gerai. Transinvest...
Banga? Taip, transmės banga. LFF ketvirtfinalis praėjusių metų. Karolis sako 1-1. Kas sakot jūs? Transinvestas lygiom nežaidžia, ne? Tai 1-0. Vienas laimi Transinvestas? Jo. Uhuhu. Gerai. 0-1 banga. 0-1 banga. Gerai, aš tada matau 0-0. Kažkokį neįdomų spėjimą. Suduva Hegelmanas. Suduva Hegelmanai? Tai bus 2-3. Anžolės. Anžolės. 2-3. 1-3. Oho, jūs jau matote įvarčių fejerverkus, nu gerai. 1-1, saugiai renkasi Karolis. Nebūtinai teisingai. O aš tada manau, kad 2-2, jeigu taip. Džiugas Šiauliai į Telšius išvyks. 0-1, kad Šiauliai laimės. Sako. Aš irgi tą patį. Ir tu 0-1. Tai praleidžia Džiugas įvartį, ne? A, jūs jau įmušėt Džiugui anksčiau. 0-1. Ir tu 0-1? Nu. Tai kaip čia dabar? 1-0. Jeigu taip. Ir centrinė turo dvikova būtų buvusi, jeigu būtų Nostradamusas ar Mišelis kažkoks tenais. Mišelis Nostradamusas. Pakuždėjęs. Taip. Tai Panevėžys Žalgiris, čempionai, visi čempionai. 0-0. 0-1. Žalgirio. Nu, aukštaitijos stadionė, ant Anžolės. Ant Anžolės. Kiek rašot? 8-3. 1-1. Ir Anžolė. Dainava. Kauno Žalgiris. O visgi, žinokite, bus greičiausiai Kauno Žalgiris Dainava. Nu, tai Kaunas, taip, Kaunas 2-0. Darijoje ir Girienyje žais 2-0. 2-1. Kas 2-1? Kauno Žalgiris laimė. Nu, Kauno Žalgiris. 0-0, sako Karolis. Nu, ant tokios aikštės nu, niekas tenais nelaimė, tiesą sakant. 0-1, Dainava jiems už įvartį. Ai, ne, aš galvojau originalu, bet ne, Aurimas dar keičiau pavarė. Tai gerai, ačiū visiems už dėmesį. Aš tai ne Dainava, aš sakiau, kad Kaunas laimės. Kaunas laimės? Jis už Kauno Žalgirį. Taip, tu... O tu už ką sakėjai? Aš irgi už Kauno Žalgirį. Ai, gerai, fū, tai kodėl aš tada parašiau 0-1? Ne, nebetaisysiu. Nes žinai, Dainava Kauno Žalgirį sakėjau. Taip, taip, o aš pakeičiau, sorry. Su makliavai. Gerai, dar greitą reklamą, Vadimui Tiščenkai, padėkojame visi draugiškai. Ačiū Vadimai. Grįžo Vadimas iš Kipro. Visas įdegęs. Komentavo rungtynės Neptūnas BFA. Dėl to ir prikomentavo 2-2 tikriausiai. Taip pat, Vadimo Tiščenkos įmonė VAD Electrical sėkmingai vysto savo verslą Jungtinėje karalystėje. Tai girdėjot jau 185 kartus per mūsų transliacijas mažiausiai. Ir gal jau žengs į Kiprą? Ne, žengt planuoti tai Lietuvos rinką. O kol kas... Bet tiek negirdėjo, žinai kiek girdėjo? Kiek? Dabar 31. Jo, pirmas sezonas buvo... Mes rudenį pradėjome, ne? Nu, kokia tai 20 turėjo būti? 25, tai apie šiam ir dar PM2. Tai kokį 110 kartų? Tai va, 111 kartų girdite, kad ruošiasi kažkada, kaip pribręs, o dabar tiesiog žinokite, kad su VAD Electrical būsite ramus dėl savo namų, nes nuo paprastų mažų darbų, kaip po lemputės pakeitimas, iki pilno namų elektros sistemos įvedimo, tai VAD Electrical. O svarbiausia mums ir jums, kad VAD Electrical tai futbolui neabejinga kompanija. Ačiū visiems, galime eit. Prie, toliau. Prie moterų rinktinės. Prašau. Taip. Taip. Tai čia jau šiandien... Naglį jūsų... Ai, ne, dar gerai prie moterų rinktinės. Kodėl Naglį? Mes turim pusvalandį viskam. Tai kodėl neiškomentavote pergalės mums Sakartvelę? Ne, aš komentavau. Ai, ne, tu komentavai? Ne, tu komentavai. Zigmas Jurė. Ai, Zigmas. Tai jis kalta. Tu kaltas, viskas. Aš viską ant Naglio. Bet jis kombeka. Aš už komentavęsiu su bėg Sakartvelę, bet... Per tautų lygą 3-0. Ten labai sėkmingai užkomentavai, taip. Jo, dabar... Beje, turėjo laimėti, nes tai, kaip Rimantė Janušaitė antrame kelnyje, nu, vis tiek turėjo kelias galimybės, viena iš jų, kai išėjo viena prieš vartininkę. Nu, gal įmušė sudėtingesnį įvartį, nei kad neįmušė, bet kita vertus, jinai perdama rezultatyvo atliko, nu, vis tiek. Bet klubas Servetas pasveikino Rimantę, mačiau idėją socialiniuose tinkluose, kad įmušė paskutinėse Serveto rungtynėse ir ten parašė esmė, kad nenustoja mušti. O Ugnė Lazdauskaitė pasveikino Šveicarijos klubas? Nesiekiau to. Pasižiūrėjau, matau, Ciuricho, gal Grasko, nu nesvarbu. Irgi Šveicarijoje žaidžia Ugnė Lazdauskaitė ir mes kalbėjome aną savaitę su Rimantė apie tai, kad va grįžta ir Liucija Vaitukėtytė, ir Ugnė, ir Rimantė pagaliau trise žais. Man regis, tai dar nebuvo geriausias iš jų galimų variantų. Šiandien nes... bus. Tikiuosi labai, kad šiandien O kaip bus. Tas Kipras? Kipras pralaimėjo 0-3 Baltarusijai pirmas rungtynės, bet šiaip
na, kaip tik klausiau Mildos interviu vakar rodė per Panoramą turbūt. Na. Milda per... Negrįš Milda, kaip čia... Negrįš mama, nes... Parodo, pagaliau Dovilė Šakalytė pasiekė savo ir moterų futbolo rinktinė taip, pateko į LRT. Reportažas buvo ir iš stadiono. Kaip tu sakėjai, Dovilė Šakalytė? Taip, jinai... Ne Dovilė Šeduikytė? A, Šeduikytė. Jau man visai, žinok, maišosi. Tai, bet šitą turėkite omeny. Sakė, kad panašaus pajėgumo rinktinė. Bet žinai, kas turėtų būti patenkintas, kad moterų futbolas rinktinės turi omeny? Pats Antanas Karbalius, nes jis nepatenkintas, yra kaip mokesčių mokėtojų kaip švaistami. Bet žiūrėkite, nu, jeigu taip einant jau prie veiklo esmės, tai šiandien antradienis ir antradienį 19.30 LFF stadionas. Taip. Matėte, kiek buvo sirgalių tribūnose per Sakartvelį? Aš buvau nustebęs. Dar jie likę nuo pergalės vyrų. Gal užsiliko, bet ir aktyvus palaikymas, ir tokia atmosfera sukurta fantastinė. Tosios mažai, dar ir merginoms irgi jau išsikrauna ir nesakysi, kad ten Kartvelės nesistengė, jos irgi labai norėjo laimėti. Tai buvo ten ir lietuvių palaikymas. Buvo ir lietuvių. Romanovskis buvo tribūnose. Mačiau. Taip, aš irgi mačiau. O da, ir Ana Čeminava buvo? Buvo. Bet ne tribūnose. Ne tribūnose, viena savo komandos lyderių. Su kapitonės raiščių, taip, viskas. Bet šaunuolės merginos, aišku, norėjosi pergalės ir ta pergalė galėjo, mano, būtų buvusi visai dėsninga, aišku, šeimininkės būtų nusivylusios tokia baigtin, dabar du. Pačiam gale ir Sakartvelas turėjo... Taip, galėjo. Sakai, turėjom daugiau, bet būna, kad ir gali praloštas. Atrodė, kad arbitrė žaidžia iki pergalės, iki įvarčio kažkurios nes, komandos. Nes jo, pridėjo ten kiek, 5 minutės, o žaidė kokie 7. Na, tai, nieko tokio, 2-2 taškas, tai premium 10 tūkstančių reiškiasi, dar jeigu tas anas, bonusiukas. Ne, ir dabar dar už atvykimą gigavo, ne? Taip, po 500. Dar jeigu klausytų jūsų, tai daugiau dar duos. Daugiau, arba po lygiai visiems. Arba po lygiai. Tai va, dabar lieka Kipras, man regis, pirmas bus rungtynės su Kipro. Tai aš neužlygę, aš kad moterim daugiau, nes jom daugiau pinigų grožiai reikia. Nu, oi, prasideda, klausykit. Nu, pradžiai lygiai padarykim, po to jau žiūrėsim daugiau. Tai vat, būtų faina, jeigu stadione būtų ne 100 ir ne 50, to... Na, aš tikiuosi, kad bus šiandien. Tūkstantis koks. Vakare Vilnius dar toks vis tiek... Ir oras koks bus šiandien geras. Geras ir... O mūsų epizodas turėtų iki to būti jau pasirodęs, tai... Viečiam. Maukit visi į LFF stadioną, jolab, kad... Gal net epizodo... Tiesiai iš karto jolab, kad įėjimas nemokamas yra ir čia nereik skūstis, kad brangina bilietus kažkas. Taip. Taip. Judam toliau, nes baigėsi laikas. Jo, dar trumpai po mesų nagliu dar kalbėjom, kad po šito, po Ernesto Gudelevičiaus dar apžvelgsim trumpai apie kas tai, kas jaunime vyksta. Jo. Tai pradžioj nuo šito, nuo aukšto meistriškumo grupės U18, jo, ten apie tas Garliavos istorijas jaunime. Čia pagal tai, kiek pas tave lapų, tai akivaizdu, kad trumpai... Ne. Čia jau dauguma praėjo. Tai U18, ten po tos Garliavos istorijos gavosi, kad Panevėžys turėjo atotrūkį tokį. 8 taškų, man atrodo. O dabar jau tas atotrūkis sumenko. Tai dabar... Ai, kai Garliavos neliko, ne? Jau po to sužaistos kelios rungtynės ir nelabai sėkmingos Panevėžiečiam. Ir beje, toks jokeris atsiranda, kur taškus atiminė, tai Hegelmanai. Tai jie prieš Panevėžį sužaidė lygiom, po to laimėjo baudiniais. Tai Panevėžys tik vieną tašką. Dabar vakar rungtynės buvo prieš Bionas NFA, kuri trečioj vietoj Hegelmanų vėl sužaista lygiom ir vėl laimėta baudiniais. Hegelmanai laimėjo. Tai dabar Panevėžys turi 47 taškus. O tu ten nesieki, kaip ten yra situacija, nes ten 26 metų žaidėjai Armandas Jusys, kuris įmušė Riteriam, po to antro, neatsimenu vardo, Puikis. Edvinas Puikis. Tai ar įdomu, ar jie žaidžia ir, ir elitiniai lygoje, ne? Jo, nes labai geri vaikai. Taip. Ir Armando Jusio beje buvo labai sėkminga savaitė. Jisai įmušė ir panašiai. Ir ten, ir ten. Ir ten, ir ten. Jo, ten du įvarčius net. Tai Žalgiris dabar sužaidęs vienom rungtynėm, tiesa daugiau, tai 2 taškais atsilieka, Bivonas 39, tai da čia be vakaryšių 40 taškų, na ir turint omeny, kad ir ten 3 komandos po 36 taškus ir po dar liko 2 turai ir dar kai kas nesužaidė dar po vienas rungtynės, tai
po to skiriasi šešetukai ir taškai pjaunasi per pusę, tai tas dar sumažės. Tai Riteriai, manau, jau nebėra pretendentai, nes ten vis tiek visa geriausia komanda. Ne, Riteriai, nu, jie šešetukė. Aš turiu omeny dėl pačių aukščiausių. Dėl pačių aukščiausių, taip, nes Riterių tie gaunasi visi... už, nes ten ir Zdanovičius, ir Usavičius žaidė už tą Latvijas, komandą. Latvijas, nu, nors ne, šį sezoną jau nežaidė. Taip. Tai tokia situacija, U16 elitinėje lygoje pirmauja Bionas NFA, pernykščiai U15 Baltijos čempionai ir Lietuvos, tai 55 taškai, antri FK Žalgiris. Na, Žalgirio komandos bet šiemet šalia lyderių, bet dažniausiai ne pirmauja. O aš tai priminsiu, kad būtent Bionas ir Žalgiris praėjusią vasarą žaidė tas vos ne auksinės rungtynės. Nu, jos buvo čempionato rungtynės, taip. Bet čempiono titulo vertos. Vertos, taip. Vilniaus BFA 45, Geležinis Vilkas, beje, kalbėjome su tada su treneriu. 40 čia Lecho Pečiūro. Ne? Taip, Lecho Pečiūros auklėsinė. Aš, tu, Evaldai, nieko negirdėjai, Geležinis nesijungė su Transinvestu. Ne, kad tai sutartį pasirašė, tai tikrai bendradarbiavimo. Tai būtų labai įdomu, nes iš pradžių Audra tapo Geležinio Vilko dalimi ir dabar, jeigu dar būtų, tai visai toks. Taip. U15 Vilniaus BFA pirmauja, bet ten irgi labai atkakli kova. Kem 9 taškai, Kauno Žalgiris Kem 7, Klaipėdos gera komanda Kem 6 taškai, Žalgiris 45 taškai, tai čia o, 4 neaišku. Taškai. Taip. Tai, žodžiu, kovos vyksta dar visose nuostatai tie patys, visose vyksta dar po 2 turus maždaug ir po to į 2 šešetukus, na, 18 bus mažiau komandų, vienam 5, kadangi Garliava nedalyvaus. Ir ten jau po to vyksta trečiasis ratas, po vienas rungtynės dar sužais, jau ten beveik visas rungtynės galima bus vardinti auksinėmis. Sekam kovas, na, ir žiūrėsime, ką karūnuosime. Kol kas arčiausia Europos jaunimo lygos dalyvavimo yra Panevėžys U18. To jiems palinkėsime. O Baltijos jaunimo lygos nugalėtų jau aiškus? Ten dar atkrintamosios rungtynės, dar net ne visos aišku, kada vyks, bet jau dalis prasidėjo ir Žalgiris jau žaidė U16 grupė, pralaimėjo 0-1 Jelgavai, bet žais atsakomasias. Kauno Žalgiris šiandien žaidžia ten irgi, kadangi užsitėsė truputį, tai kai kurios rungtynės jau žaidžiamos, kai kurios dar net neaišku, kada bus žaidžiamos. Tai dar atkrintamos jos etapai atkrintamieji. Bivonas važai su Latvijais jau nustatė abi šią ateinančią savaitę ar dar už savaitės. Tai žodžiu, ten irgi vyksta toks šaršalas. Tai toliau kalbant apie dalykus, tai... Jau šį šeštadienį startuoja Jonavoj tas mega futsal turnyras. Lietuva, Prancūzija, Ukraina, Brazilija. Ir rinktinės vakar buvo paskelbta sudėtis, tai 7 Kauno Žalgirio, kas nenustebino, ten 16 žmonių į rinktinę pakviesta 2 Vikingų, 2 Kėdainių United, 2 Vipo atstovai ir po vieną Bruklino, Radviliškio ir Hegelmano. 2 naujokai. Bruklino Deividas Karpavičius ir Edas Romanovas. Romanovas, jo. Tai šiaip tokia įdomi sudėtis. Jo. Ne, bus įdomu vėl, kaip prie Dentinio atrodys ta komanda. Nes... Taip. Kas iš tų tokių trupinių turbūt... Tai LFF antrą lygą startuos. Jau. Savaitgalį. Taip, tai. Tai vakar turėjau pokalbį su paskutiniais šešiais klubais komandomis. Nes šį kartą net 4 B ekipos, tai kada kalbinau pirmas 10 komandų, kažkaip nieks nebuvo užsiminę, kad čia kovosim dėl pirmos vietos, dar kažką, tai dabar ir kibartų sveikata, tikslas tikslas kelialapis. Licencijos negavom, tai jau... Tikslas į pirmą lygą. Su minus 3 taškais. Toliau Žalgiris B, vienintelis tikslas keliauti į pirmą lygą. Logiška. Tada, kas ten dar buvo? Dar kažkas irgi tą patį pasakė. Jonava. Bet Jonavos kokia komandėlė. Jonavos sudėtis ten.
pagal antrą lygą, tai labai... Richardas Beniušis, Audrius Račkus, kurie dabar visur kartu buvo iš Kazlų Rūdos į Joniškį, iš Joniškio į Tauragę, dabar iš Tauragės į Jonavą, po to Tadas Eliošius, ten krūva tų jonaviškių, kurie... Futzalistai dar. Futzalistai. Lusauskas, Vasilius, Lusauskas. Nu šiaip ta, vat, jo, Jonavos autochtonų žembulių tokio... Autochtonų. Tai vat ir klausimas, kurį bus ta Jonava reprezentacija. Ai, ir dar, dar įdomu, kad Eisvino Utyros asistentu bus Vytautas Stanevičius. Legenda Jonavos. Taip, taip. O Martynas Matusas vėl grįžė į vartus, o ne? Taip, taip. Dar girdėjau, kad Artūr Juchno prisijungs. Aš galvoju, kad kada jis paskutinį kartą Vilniaus Vytyje žaidė 16 metais. Nu, po to ateityje žaidė, man atrodo, kažkuriais metais. Nes po to jau žaisdavo tiesiog trečiojo lygoje, ten Elektrėnų komandoje. Toks, jis labiau yra futzalo ir ketvirčio specialistas. Tai įdomu, futzalo kas ten. Futzalo ir ko? Ketvirčio. Ir mini futbolo. Šiaip žvaigždė. Mini futbolo lyga startavo, super turė, tai ten Artūras Juchno buvo, nu, tiesiog visą galvą geresnis už visus. Mačiau. Taip, nu, ten šansų neturėjo nei varžovai Eldorado, bet... Tu duodė tuos... Ai, nu, va, ir po tų trijų pokalbių tada paskambinau Žydrūnui Grudzinskui. Jis sakau, nu, tai sakau, kokiom viltim, kokiom nuotaikom, jis tap čempionais. Sakau, kas čia šiandien yra, kad visi čia... Vien čempionams skandant. Tai po to sako, tikrai nekelsim tikslo, bet sako, sudėti, kokią turim, nu, tikrai turėtumėm ten aukštai būti. Tai va, tai tiek apie antrą lygą. O dabar keliamės į klausimų atsakymų rubriką. Nu, pasakyti, į klausimų ir Manto arba Nevičius atsakymų rubriką. Ačiū, Mantai. Aš tiesą sakant, nu, tik vakar pažiūrėjau, kai dar buvo kokie 4 klausimai. Dabar 42 komentarai yra. Taip, pradėkim nuo Vyganto Šepečio, mūsų draugo iš vasaros futbolo lygos. Ar Matulevičius gali tapti tuo žaidėju, kurio kontraktą panorėtų išpirkti užsienio klubas jau šią vasarą? Vasarą? Taip. Tai panorėti, tai gali, nes šiaip Matulevičius gal žaidžia geriausią sezoną, taip pasižiūri statistiškai. Absoliučiai. Tik tai čia teisingai rašo Ultrinas, kad vargu ar šią vasarą ryšis Žalgirio vadovybė pardavinėti lietuvius, ypač tuos tris iš to trejeto, nes nu, nėra daugiau variantų, tai... Dabar iš esmės laikosi trejetas lietuvių, tai Verbickas, Matulevičius ir Golubickas. Bet kuriam iš jų gavus traumą, tada teks... Visa Žalgirio puzlė gali, nu, ne tai, kad subirėt, bet susilpnėti. Perdėlioti teks. Tai aš manau, kad tikrai gal dėmesį ir patrauks, bet kad čia vasarą jį kažkam parduos, tai čia be šansų. Nu, būtų labai keista. Labai keista, nustebintų. Ar Kaune yra vietos tik vienam klubui, kalbam apie krepšinio klubą, nes vaizdas tribūnose nikokas, oras geras, stogas virš galvos, iš esmės varžosi dvi komandos, kurios ne visai ten, kur turi būti. Tokios rungtynės į tokią infrastruktūrą turėtų pritraukti 5-6 tūkstančių žiūrovų. Ne šansų, kada Kaune į klubinį futbolą buvo tie 5-6 tūkstančių žiūrovų? Ne, tiek nebūdo, bet čia klausimo... Bet ir tokių sąlygų nebuvo. Klausimo viena dalis, tai tokia... Ar pirma pati dalis, ar Kaune yra vietos vienai komandai, tai pagal dabartinę, kiek aš žinau, na, ir jau ne tik dabartinę, kelių metų politiką, dėja, neveltui Bionas Jonava ten važiavo. Bet čia jis turi gal krepšinio, nes ar tik tai krepšinis sulaukė to... Čia ir futbolas tas pats. Bet iš tiesų, Naglis ir pavardė, irgi ten daugiau tų problemų yra, kad gal ir pati kainodara bilietų. Nu, bet dabar jau neblogai, ketveriom rungtynėm, ne, dabar 21 euras. Euros, aš nežinau, ar čia yra tik stadionė įtaka, nes jis tada labai stipriai išpeikė ir sulaukė milžiniško palaikymo, kad Kauno Žalgiris susiplėšė kainas, tai nežinau, ar jo kažkokia įtaka, ar pats klubas nusprendė, bet dabar mačiau, kad už ketverios rungtynės 21 euros. Bet žinai, kol bus toks žaidimas nikus ir visiškai nekelintis jokių fantazijos audrų, tol tu neprikviesi tų vaikų. Tu gali atsivežti, jie gali atsivežti savo akademiją ir susodinti tenais. Bus spalvos, bus palaikymas, krikštavimas, bet tai nebus tas žiūrovas, kuris perka bilietus ir ateina pažiūrėti. Tas buvo pernai daroma. O šiemet kažko trūksta truputėlį to. Ar sutinkat, kad kiekvienais metais privalo būti keičiama ne mažiau 50% komandos sudėties tam, kad kovotum dėl aukštų vietų? Šiauliai, Panevėžys, Kauno Žalgiris, Transinvestai neklystų išlaikė daugiausiai žaidėjų, bet žaidimo kokybė ne visiškai atspindi.
Aš manau, kad per daug yra 50. Ten, taip, gali būti sezonų, kad taip, bet tikrai ne po kiekvieno sezono. Iš 25 žaidėjų, kurie registruoti, nu, imkim 11 aikštės tų, kurie jau preliminariai starto sudėties ir 14 atsarginių, tai aš dėčiau, kad gerai yra pakeis 3 starto sudėtį ir dar 4-5 ant suolo, bet čia jau yra riba. Nikoličius metodika buvo translate ne trečdaliu. Taip, aš va čia visiškai sutinku. Kai kada, žinai, pataikydavo, kai kada nepataikydavo, irgi nėra garantas atnaujinti trečdaliu, bet svarbiausia būtų taip, kad jie ateitų alkanesni, nes jeigu tu laimi 3 metus iš eilės, natūralu, kad tavo tas, kad ir ką sakytum, jo. O jeigu tu pakeiti, paėmi alkanesnius, daugiau šansų, kad tu įsilaikysi. Nors nėra garantijų vis tiek. Tai niekada jokios garantijos nėra. O toks pamąstymas, o Javusi nebežaidžia Prancūzijoje ir lyg pagal viską komanda krenta žemyn, ar gal ant Europos jis sugrįš į Žalgirį. Tai... Manau, griebtų Žalgiris. Griebtų, jeigu nes... Ne tik griebtų. Girdėjau, kad pakankamai iš... Artimų šaltinių girdėjau, kad Kauno Žalgiris. Atsiprašau, Vilniaus Žalgiris yra pateikęs pasiūlymą išnuomoti žaidėją. Aš manau, kad ir Kauno Žalgiris griebtų šiaip jau abiem rankom, jeigu tik tai... Ir tas nežaidžia, tai patikrinau, kad jo nebuvo tik paskutinėse rungtynėse net registruoto prieš tai kovo mėnesis visas rungtynės žaidė. Ten kelias starto sudėti, kažkuriuose kilo nuo atsarginių suolo, bet visada žaidė. Mm. Nu, okay. Bet šiaip manau, kad jeigu bus šansų, tai yra, jeigu tik tai būtų realų šansas, tai griebtų į čia visi Lietuvos A lygos klubai. Nu, bet kurie mokėtų vis tiek dabar, net jeigu Vilniaus Žalgiris pagal nuomą susigražintų jį, tai mokėtų, spėjau, kokius 4-3 kartus didesnę algą negu mokėjo, nes ten jo labai maža alga buvo. Taip, Gaudrius klausė, bet čia Karoliui, gerą savaitę vėluojantis klausimas, kodėl Karolis komentuodamas Žalgirį su Žalgiriu, Bopesu pavadino prancūzų, jisgi iš Kongo. Tai Paulius Banevičius atsakė, kad turi ir prancūzijos pilietybę, tada klausimas buvo dėl tautybės pilietybės, tai aš net nežinau, kaip čia... Nu, čia... Ar prancūzą kalbės, Žalgirį, Bopesu, tai gal tai kartais komentatoriai mes... Ne, klausimas, kodėl vadina iš Kongo. Ai, kodėl iš Kongo? Taip. Nu, tai, atvirkščiai. Tai per daug domisi žaidėjo šaknim, tai taip po to užstringa. Čia Karoliui pasakysim, reikia atsakyti šitą klausimą, paaiškinti. Manau, Karolis turi labai argumentuotų atsakymą. O čia man, aš šito nebuvau užfiksavęs, nes Dainavos bangos aš nežiūrėjau taip visko, bet man va, tokie dalykai patinka. Dainava banga, antrajame kelnyje var peržiūrų metu žaidimas nevyko 9 minutės kem 5 sekundės. Taip pat pelnyti 3 įvarčiai, atlikti 5 keitimai, ar normalu pridėti 7 minutės.
Davaro Rakyčiaus įvarčio atveju, kaip galima neparodyti VAR linijų tokiame didelių klausimų keliančiame nuošalės epizode. Tai dėl to, dėl tų linijų. Mes jau tą jau pasakėm, kad čia transliacijos režisierių. O dėl tų minučių, tai taip, VAR, jie suskaičiuoja preciziškai, kiek sekundžių truko jų peržiūros ir tada sako aikštės teisėjui, kad rekomenduojam pridėti, pavyzdžiui, ten buvo 4 minutes. Atsakymas būdavo toksai, viską, nu kodėl 4 ar ne per daug. Nu gal čia su tokiu bairiu, žinai, irgi pasišaudo, bet VAR pasako, o sprendimą priima visgi bet tai pavyzdžiui, man čia labai gerai, kad suskaičiuota, nes imkim tas pačias Riterių rungtynes su Panevėžiu B. Buvo pridėtos prie antrojo kėlinio 4 minutės. Per papildomą laiką Riterių žaidėjui ten kažką suskaudo, nu nežinau. Vazdinauskui 2 kartus, man atrodo, koja pradėjo traukti. Bet ten gal dar prieš 90 minučių, aš turiu omeny, kai jau buvo pridėtas laikas, tai Riterių žaidėjas dar ten ar iš skausmo, ar dėl to, kad taip reikėjo, aš nei klausiau, nei žinau, bet pasivartė dar kokį 20-30 sekundžių, vis tiek sužaista pridėto Šiuo atveju man gerai, kad tai buvo, bet aš kalbu, kaip turėtų būti. Nu, tu negali tada švilpti galutinio paskutinio švilpuko 4.03 pridėta. Nu, nes, nu, tai vartykis tada tas 4 minutes ir dar nepridėk. Tai va, tai ir čia beje ne pirmas kartas yra, kada, nu, nesupranti, kodėl tik tiek pridėta, nes jeigu iš tikrųjų tiek buvo, tiek žaidimas nevyko, nu, tai tu turi ir pridėti 10 minučių. Reikia 15 pridėk, nu, tiek, kiek reikia, tiek pridedi. Kur dingo Panevėžio talentas Kačarava? Nėra net ant suolo, klausė Mantas Arbanevičius. Trauma buvo gavęs. Nagrams išsiaiškino jo, kad pamušė antakį jam rungtynėse su... Su Gegelman. Su Gegelman. Taip, ir... Greit grįž. Čia jeigu... Nesidžiaukite, greit grįž. Tik tikėslai, kad negrįž, tai ne. Kodėl A lygos komandos investuoja į komandą, bet ne į klubą? Elementariai trūksta žmogiškojų išteklių ir patirties primant sprendimus, kas lemia dabartinius įvykius Kauno Žalgirio ir Transinvest istorijose ilgainiui ir turime parazituojančius klubelius apie nieką. Aš tai galvoju, čia šiaip Kauno Žalgiris ir Transinvest truputį skirtingos kategorijos. Gerokai skirtingos. Nes Transinvest tai yra vieno savininko klubas, kuris įkūrė pats tą klubą, pats jį išlaikė didžiai dalimi iki šio sezono, kol prisidėjo Vilniaus rajono savivaldybė. Nu, Kauno Žalgiris yra šiek tiek kitokia klubinė struktūra, taip gerokai skiriasi. Ir ten, ar o ten kas trūksta... blogai su Kauno Žalgiriu yra šitoj vietoj? Manau, kad dėl trenerių, gal čia turime minį, kad treneriais keitimą ir panašiai. Tas dalykas, kad trenerius pakeitė. Tai va, dėl Transinvest ten tikrai buvo trūkumas žmogiškųjų resursų, nes nu, pradžia buvo antros lygos klubas, kam jam reikalingi ten ypatingi komunikacijos ar rinkodaros ar panašiai. Dabar jau yra Žydrūnas Grudzinskas, yra žmonės, bet kurie... Ir jau didesnis ūkis, jau ir moterų taip, komanda, taip, yra moterų, ir B komanda. Jo, tai faktas, kad reikia daugiau priepti, tai o kad tų žmogiškųjų resursų A lygos klubuose, žinai, klubuose. Nu, mes dažnai pasakytum, klubas nelygu, nėra tas tikras klubas, labiau komandos, kurios turi savo ten žmonės. Tai čia Panevėžys geriausias įrodymas, kur realiai... Su dviem žmonėm. Tai, tu žmonės ir iki šiol, ir po čempioniško sezono, ir jie toliau vis tiek su tais pačiais dviem žmonėm gyvoja. Bet čia nėra sektinas pavyzdys. Ne, nesektinas. Su tais gal pačiais. Karolis ir Bronius realiai, tai čia gal. Tikiu Karolis, tai ne. Ne, jokauju, taip, Karolio tenais nėra, jis tik O tai bet vis tiek, kas blogai su Kauno Žalgiriu, aš nesuprantu. Galbūt. Nes blogi sprendimai kažkas tai priima. Čia dabar, taip, čia sunku, kad diskutuotum su klausimo autorium, gal paaiškintų, ką. Ai, nu bet čia gali būti, kad dėl pat, trenerių patraukimo. Taip, kadangi rungtynės rytoj, tai pamodeliuokit Šiaulių gynybos liniją prieš Panevėžį. Kristupo Kerčio nebus. Vaitkūnas. Ir Simonas Paulius. Dviese. Nes jeigu Olbergis negali žaisti, mes nežinom, ar kodėl jis nežaidžia. Jeigu žaisti, tada, aišku, Olbergis grįžta į vidurį ir vėl Vaitkūnas kartu su juo. Bet rungtynės po Kerčio pašalinę užbaigė Vaitkūnas ir Simonas Paulius. Tai čia net nežinau, ar čia jau iš visiškos... Iš visiško neturėjimo ką, taip tokius darai, tokius sprendimus. O kas krašte? Jefremovas ir Baravykas. Nu, aišku, Baravyką pakeitė ten vienu momentu, tai ir Karolis Žebrauskas tenais irgi. Tai, nu, sudėtinga, bet aš manau, jeigu taip, tai Jefremovas, Paulius, Vaitkūnas ir Baravykas. O tokios gynybinės Paulius, linijos... Paulius, Vaitkūnas ir Baravykas. Šiauliai dar neturėjo. O tu geriau pamodeliok Transinvesto polimą. Transinvesto polimą.
Jeigu Kobachidzės nėra, jeigu Devensas diskvalifikuotas, tai Pilibaitis tada. Ne, šiaip yra ten tų jaunų futbolininkų, kuriuos gali mesti į priekį, ar tenais be polėjo žaisti. Jo. Su Žalgiriu, realiai su Žalgiriu, tai užteks tuvo dviejų, kurie įbėgtų į laisvą zoną karts nuo karto, kai išmušinės kamuolį į priekį. O, štai taip. O gal Donatas Vencevičius bus paruošęs tokį planą, žiūrėkit, kai jums net nesišviečia. Netektų atsiprašinėti. Nu, at, laukiu, nesulaukiu, kada galėsiu atsiprašyti. Taip, Aurimai, dar ne visus klausimus. Ne, galbūt galėsit atsakyti klausimą programėlėje. Flash Scorties Latvijos lyga patikė info žaidėjų reitingai vertinimai. Neskaityk šito, čia jau atsakė. Čia atsakyta, kad turi sutartis su instatais ar kažkom panašiai. Jei Kauno Žalgiris pradės geriau žaisti, ar bus daugiau žiūrovų Kauno stadione, ar tiesiog Kaunas ne futbolo miestas? Bus. Jei pradės žaisti vis tiek, kiek tas daugiau, tai 5000 tai nepasieks tikrai artimiausiu metu, bet turėtų padaugėti. Virš 1000 gali perlipti? Gali. Gali. Nu gerai. Klausimas Karoliui, bet gal aš ne dar... Ne, Karolio, nėra. Kas čia užsienė visą lygos žiūrėti LRT išskyrus... Per LRT, ar čia tik techninė problema, ar būtent televizinių mašų teisės priklauso kažkam užsienį? Ar nebuvo tai, kad LRT pliuso netransliuoja tiesiog užsienį, o transliuoja kažkokį kitą tenais? Ir... LRT pasaulis dar kažkas. Čia būtent dėl televizinių rungtynių ta problema iškilo. Tai... Ir jau irgi pastebėjau, kad žmonės, Tomas Kričiūnas, man atrodo, irgi rašo, kad nemato būtent. Tai nu, blogiausia, jeigu taip, vis tiek centrinės rungtynės yra. Jų nematai. Nu, gerai, kad dar jos pastaruoju metu neįdomi. Ar sutinkat, kad Vilmos elgesys yra amoralus brangint pavargusiame LFF stadione bilietus 25%, juolab, kad Žalgiris jokių brangių žaidėjų nenusipirko? Aš tai nesutinku, manau, čia klubo vadovų sprendimas branginti tiek, kiek jie nori, o ar čia tu perki žaidėjus, ar neperki, nu tai... Amoralus, jo, čia toks dalykas, kad yra ten dar ir sąnaudos gali būti. Aš manau, kad čia ne tai, kad ne... moralus ar amoralus, šitą tiesiog diktuoja gyvenimas. Viskas, absoliučiai viskas šitam gyvenime brangsta. Ir dar pasakymas, kad padarykit nemokamai ir mes užpildysim stadioną, irgi yra neveikiantis, nes yra nemažai nemokamų rungtynių, kurias galima... Žiūrėsim, šiandien bus nemokamos rungtynės ir pažiūrėsim. Nu, bet ir šiaip, nu, nu neužpildys ir nesusirinkstam. Čia yra nesąmonė, vis tiek kokia A lyga būtų ten, gali sakyt, kad nu, silpnesnio pajėgumo europiniu mastu, bet nu, tu negali daryti nemokamų dalykų. Aš tik daryčiau taip, suaugusiam bilietas, o vaikus... Atsivedinė tai, nemokamai. Nu, bet čia, arba čia... už simbolinę kainą, bet žinai, ten. Bet taip ir būna, ir tai būna, o dar vienas dalykas, nu, šiaip futbolas, nacionalinis futbolas mūsų šaly yra tiek pigus, kad nuskūstis, nežinau, o ką, kiek LKL kainuoja? Nevaikštau. Ok. O? Nu, pavyzdžiui, kiek į ryto rungtynės gali kainuoti biletai? Nežinau. Kada prasidės LFF taurė ir Panevėžys, kaip pakyla iš pelenų, kai trenerį paliekam, kaip su Kaunos, nu čia dar klausimas iki Kleno atleidimo. Nu tai taurė prasidės pirmas etapas jau balandį, man atrodo, nes jau paraiškos paduotos, priimtos, o... Negirdėjot kiek komandų? Ne, dar niekas nepaskelbė, bet gegužė jau turėtų ir A lygos komandos stoti kovo, nes tam yra pauzės padarytos per traukėlės tvarkaraštyje, man atrodo, net dvi. Balandis nebus. Labai jau greitai baigsit. Tai balandis čia va toj pat paskelbs, kad nuo tos iki tos datos... Jogi, ten A lygos komandos nedalyvaus. O mėgėjai kaip nors. Kita svarbi dvikova Šiauliai Panevėžys, ar gali būti dar vienas įsiskirimas? Aš tai manau, kad reikėtų palaukti dėl to balandžio pabaigos. Dėl įsiskirimo. Jeigu, pavyzdžiui, Šiauliai eina į dugną ir tikrai nerenka taškų, na tada klausimas, aišku, jau tenais porato. O jeigu alternatyva? O jeigu Panevėžys eina į dugną ir nerenka taškų? Aš manau, kad neišlauks, nemanau, esu įsitikinęs, kad balandžio neišlauks. Roką Garastą visi jau matė, išeinant tai iš viešbučių. Ar Kauno Skandinavijai įsilaikys A lygoje? Skandinavijai? Nu jau... Įsilaikys čia jau. Sutinkate, kad Žalgirio pagrindiniu varžovu kovoje dėl aukso gali būti Vilniaus Žalgiris? Šiaip teisingas pastebėjimas. Čia futbolo mėgėjas, net jo, jo. Vėruoja. Nu, ne tik bijau, kad gali būti ir daugiau varžovų, bet... Kol kas dar yra
per mažai sužaista ir per mažas atotrūkis netgi tarp pirmos ir paskutinės vietos, kad sakytum, kad čia kažkas kažką laimėjo ar kažkas kažką pralaimėjo. Daug ką parodys šį savaitę, kai Panevėžys sužais su Žalgiriu ir tada matysim, jeigu pralošia Panevėžys. Sužais dar su Šiauliais. Su Šiauliais. Kauno Žalgiris žadėjo balandžio mėnesio abonementą už 21 eurą, jų nėra ir niekas jų neturėjo. Lukas Gintautas nusinčia jam šitą klausimą, sakė, nu, yra tie abonementai, yra paaiškokit internete, buvo dabar 3 už 15, bet jeigu bus rungtynė su Marijampolė į Kauną perkeltos, tai bus vėl 4 už 21, tikrai tie abonementai yra. Nu, apie tualetus, Naglis pasakė, kad iš tiesų čia yra problema, nu, nes... Čia aš irgi iš kelių gal... Taip, čia buvo klausimo kita dalis, kodėl užrakinti visi tualetai. Tai aš vat, ten saldūnas. Ja, čia reaguot turėtų, nu, manau, kad reaguos ten valdytojai čia. Ja. Labai įdomus klausimas, iki kada Džiugas turėtų išlikti top 4, kad klubo vadovybė pradėtų mąstyti apie pastiprinimą? Tai tu ir atsakyk, nes tu geriausiai žinai. Nežinau. Kad nebus jokio pastiprinimo, iš kur jie gali tą pastiprinimą. Nu, bet jeigu įsivaizduok, po trijų ratų tu esi trečias ir penktas yra minus kokie 6 taškai. Ne, aš tokio dalyko neįsivaizduoju. Ne, nebus, okay. Nebus pastiprinimo. Nebus, nes... Evaldas konkrečiai pareiškė, kad... Jis kadangi dabar jau atspėjo, jis jau praeitam turi atspėjo rezultatą, tai jau jis jau, kaip sakant... Žodžiu, birželį matysim Džiugą jau antram penketukę ir... Kaip su Šiaulių centrinio stadiono danga? Keičiama, pakeista? Negirdėjom, nežinom. Nes pernai tai daug kalbų apie tai. Sakė, kad pakeis. Paklausė, bet nesakė, kada... Vat, sakė, kad prileis. Sužinok, Naglį. Bet norėjo žaisti, jau nori žaisti ant žolės. Tai reiškia, arba jinai turi būti pakeista, arba žaisti ant tokios, kokie yra. Dar čia daugiau šansų. Dar visokių pasvalyjai yra iššių, kur Dembava žais. Gal jau pagaliau bus galima leisti normaliai dirbti Nerijui Mačiuliui? Aš manau, iki pirmų kelių, trijų išėlės nesėkmių, jeigu susitokė. Tai jūs čia iki 2-2-8 metų, sakot, jo? Pribūrė. Kaip Kauno Skandinavas jau neaktualu kaip, kaip sveikata pasmita, kada grįš į aikštę? Tai sakė Karolis, kad jau dabar norėjo grįžti į aikštę, jau dabar veržiasi, bet aš įsivaizduoju, kad gal balandį ir grįš, tiesą sakant, kažkaip nutilėjo. Nežinau, gal koks recidyvas nutiko, bet jis grįžęs į Panevėžį jau buvo pasiruošęs išbėgti į aikštę, tik tai jį reikėjo sulaikyti dar nuo tų neapgalvotų veiksmų. Taip. Man atrodo, ant žolės jis tikrai galės žaisti. Jo, ant sintetikos nemanau. Kas nusprendžia, kuriuose turo rungtynėse bus naudojamas VAR? Stadionai, sako Mantas Arbanevičius. Dabar bus, man atrodo, į garždus. Kas stebina pirmoj ir A lygoje, jei įmanoma, galite savo miksuotą komandą pasidaryti iš tų A lygos nominuoto? Žaidėjo. Paminėtų, kas čia kalbu. Dar aš taip per mažai matęs pirmos lygos, kad taip jau miksuotum komandą, bet šiaip tai yra tikrai... Žaidėjų ir Tambiono NFA, kurie Riteriuose, kurie tikrai mano akimis padarė pažangą ir BFA tikrai iš keli žaidėjai iš Neptūno, manau, tikrai galėtų žaisti A lygoje ir būtų matomi. Ko reiktų, kad pradėtų klibėti Mindaugo Čepo kėdė? Dar 3 išėlės pralaimėjimų. Nelaimėjimų, taip pasakyčiau. Lygiosios nelabai. Irgi sakai, pralaimėjimų. Nu, mažiau negu 3 taškai iškovoti, ne? Taip. Kaip manot, kodėl tiek daug raudonų kortelių per 6 turus jų parodyta iš viso 11? Aš galvoju, kad prie to prisideda ir varas, kuris, nu, imkim, Panevėžio rungtynės dabar, jeigu ne varas, tuos raudonas nebūtų, tai... Reikia tu pažiūrėti, kiek varas skyrė kortelių, nu kiek tose rungtynėse, kur varas buvo pašalinta ir kiek be varo. Tai... Ne, nu, tai bet ar čia daug? Šeši turai... Yra kortelės, žinai, yra kortelės Beneditičiui, tai jinai kortelė, bet ne rungtynių metu. Tai, tai čia, mato Vareikos. Mato Vareikos toks irgi kitokia kortelė. Neatsargus žodis mestas. Beje, tas pats Šimėnas ir su Benedičičium ir su Matu Vareika turėjo reikalų tik tai. Matas Vareika dublį pelnė. Išnaudojo savo šansą. Lygoj, taip. Kurie lietuviai vasarą galėtų papildyti Vilniaus Žalgirį? Nu, mes kalbam turbūt apie tokius, kurie sustiprinti galėtų.
Tai aš ne... Bet čia reikia. Reikia Žalgiriui dar bent 2-3 lietuvių, kurie galėtų... Aišku, jie dabar sako, kad pasitikim savo jaunimo akademijos auklėtiniais. Nu, tai sakyt gali bet ką. Kai meti jos 93 minutę, būdų auklėtinius, tai čia tas pasitikėjimas toks... Ai, ne, būdų. Matusas, šitas... Matažonas. Janssona, man atrodo, anksčiau metu. Anksčiau, taip, ir Šetko 87. Rezultatyvų atliko. Nu gerai, o kas bus laisvas agentas tuo metu? Nu, nebent Fiedė. Nu, Fiedė, jo. Vorobjovas, Novikovas. Nu, negrįž Vorobjovas, nu, tai jis dabar ten, jis ten gerai Turkijoje žaidžia. Novikovas irgi negrįž, taip, kad reikia Žalgirių lietuvių, vartininkas labai praverstų, man atrodo, lietuvis, vis tiek čia būtų vienas iš kertinių. O kas galėtų būti? Nu, titas Krapikas. Nu, gal. Ne, nežinau. Kol kas neturim variantų. Tai ką nors iš nuomos gal gali gražinti? Nu, tai bet tai visi žaidžia dabar užsienė. Ne, ne, tai bet iš Lomas Lietuvos, tai čia tik Burba ir Liokaitės Stankevičių. Nu, bet tai matai, klausimas, jeigu tu metam išnumavai, tai kaip tu susigražinsi? Nemanot, kad šis sezonas yra nuo pat pradžių pats įdomiausias, tiek sensacingų pradžiai rezultatų, vėliau intrigos dėl karštų kėdžių trenerių, net pirmą lygą neaišku, kas taps čempionai, nes daug komandų kovos. Ar prisimenat per visą istoriją kažką panašaus, tai kas vyksta Lietuvos futbole? Tai aš atsimenu 2006 metus, kai beveik įpusėjus čempionatui tarp šešių komandų buvo viršui gal penki kokie šeši taškai. Ten buvo FC Vilnius pirmoj vietoj. Tada kalbinau Algimantą Breikštą, kuris 1000% buvo tikras, kad komanda taps čempionais, bet jį užėmė tik šeštą vietą, nes ten išvyko į turnyrą, po to jų rungtynių nenukėlė. Nu, toks bardakėlis gavos ir kitą sezoną jie pasitiko su atjaunėjusią sudėtim, kuri visiškai nebuvo jokia, visiškai nebuvo konkurencinga kitiems. Mhm. Taip, dėl pirmos lygos, nu, veikiausiai kažkada yra buvo, bet kada abi lygos, ne, kad... taip įdomiai, taip. Ir kitas dalykas, nu, dar truputį per mažai sužaista. Kita vertus, kiekvienas tas sezonas yra savitas ir kiekvienam sezone randi kuo stebėtis. Pernai Panevėžio ten ta serija prasidėjo, vis laukim, kada, bėgo, tai vis kitaip tas sezonas dėlioja. Jo, pernai buvo organai paišomi, nu, tai vis tiek... Ir trenerius riteriai nuolat pakeisdavo, neleisdavo nabodžiauti mums. Kaip manot, kas įvyks pirmiau, ar Vilniaus Žalgiris gaus baudą dėl aikštės lietuvių stygiaus kortelės traumą, ar bus įsigytas dar vienas lietuvis į rotaciją? Karolis Jūtis pastebėjo, kad baudos negaus, nebent pralaimės techninę, bet ne, tai nebus ten tos stygiaus, įleis jaunimą, leis, vis tiek yra Jansus, yra Šetkus, kurie yra... Ne, nu tai tu žaisi dešimtį blogiausiai, pačių blogiausiai. Taip, o ar tą lietuvių dabar, va dabar tą lietuvių pasiimti, nu nėra tu iš kur tų lietuvių, tokio, kuris jiems tiktų, žinai. Bet kokio lietuvių, jeigu nepasiimsi, irgi tenais. Nes bet kokį gali pasiimti iš dublerių. Va, jeigu tau reikia lietuvių, tu gali pasiimti ne, tu ir tai ant suolo gi buvo keturi lietuviai, tai kada yra septyni lietuviai, tai jau nėra taip mažai. Bet aš manau, baudų negaus ir tikrai ten skaičiuot mokai. Už ką gali? Jeigu kaip Džiugas, pavyzdžiui, kad... sužioplinėjo ir išleidė devintą legionierių vietoj... Nelieka trijų lietuvių. Tai, čia vienintelis būdas gauti kažkokią sankcijas patirti. Nu tai taškus praras. Nu taip, ko labai nesinorėtų, aišku, Žalgiriui. Bet parodė, va Verbickas iškrito, įleido Šetkų ir ištempė. Sudalyvavo rezultatą. Jo, tai kada vienuose rungtynėse gerai, bet jeigu reiktų ten šešiuose iš eilės žaisti be vieno iš tų trejato žaidėjų, tada jau būtų sunkiau. Kontrolinėse buvo Jansonas ir Mikulėnas toks dublis. Ai, prieki irgi galėlė. Tai gali va mesti, aišku, ir tai rizikuoji, silpnini galbūt tą polimą kažkiek, bet nu jie nėra irgi tokie visiškai beviltiški. Daug šansą gal ir užsikabins irgi muštos įvarčius. Ne tai, kad nebeviltiški, aš nemanau, kad jie labai silpnesni už Antalį, tik pasarasis dar kol kas ant patirties sugeba sumušti įvarčius. Va būtų įmušę savo ketvirtą įvartį iš eilės, tada būtų ir Golubicka galėjo dar labiau pagirti, nes fantastiškas pertai. Labai geras. Tik vat, kad Antalis neįmušė, tai kaip ir nėra apie ką kalbėti. Ne? Ai, aš beje tame epizode pagalvau, štai kodėl ne Lukas Paukštė dabar Šiaulių pagrindinės vartininkas. Gerai, viskas, paskutinis, tai buvo klausimas.
Dar kart šį vakarą antradienio laukia moterų rinktinė LFF stadione, šeštadienį, kitą pirmadienį ir kitą antradienį futsal turnyras Jonavoj, kas ten būsit, užsukit, mes dėkojam, kad 3 valandas praleidot pasiklausydami apie lietuvišką futbolą. Galima ir taip, ne, mažiau negu 3 valandas. Ačiū visiems ir visi stadioną. Na, ir, atrodo, ir, kelia, visos. Ir visos, ir visi taip. Paskui naglį. Iki. Iki. Cibet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.